Tai išgerk ir padėk. Išgelin pakavok stiklinį. Arba paim, turim padelį. Nebeturi, mano nupizino. A ne? Kas? Sustonkum, blėt, yra pizdinamės padelį. Lietuvoj. Šį rakelį filmuojam, ar ne, blėt? Ne, šį kurvą jau, blėt, žiežarbas trikštų, blėt, jau. Žinojat, kad Lietuvoj pizdinamiausi podeliai ir stonkus atvaizdė. Va, vien pas mus studijai iš trijų nupiso vieną, tai stonkum. Tai čia tik, vien tik pas mus studijai. Antrą kartą. Na, stonkus negali, blėt, veidą savo užsidėti tam podelį. Dingsta. Na, jo, nes jis greičiausiai mirs. Jo, greičiausiai iš jo. Apie mirtį, kad užsiminėm. Jūs kokį nors šią savaitę mirtis suglumino pasaulyje? Mirė kas nors iš jūsų mėgstamų žmonių? Anglijoje. Londai, nieks nemirė? Gal Anglijoje. Škotuos. Net gaminu iš tikrųjų, kad būtų. Labai gerai. Dabar surikiuokit pagal liūdės. Lietuvos iškritimas. Pagal tai, kaip jis emociškai paveikė. Jo. Lietuvos prapisimas ispanam ir karalienės mirtis. Ir tai Viktorui dar rusų pralaimėjimas kol kas. Jo, kol kas. Arkyvo atsiemimus. Mes ten sėkmingai persigrupavom. Gerai. Ir dar, kai moteris su vaiku nemanim pasiskandino. Rado dėkį. Rado, ne? Eik, dach, sen toks, tokį durnų savaitę buvo, blėt. Čia to, kur iš čia, kur dingo, ne? Ir ne, to nereikiuokim, tiesiog žinom tą faktą, blėt. Tai dar teisint prie to paties, tipo, mano tėtos mama numirė. Rimtai? Jo, numirė tėtos mama. Ir tėtos pusbrolis po dviejų dienų nukrito nuo drobynų ir prasidūrė ten blužinę ar dar kažką irgi. Toj pačioj šeimoj. Nes širdis jiem net laik. Iš liūdės. Bet nu, tipo toks, viskas griuvo. O ta moteris, kur su vaiku, jie upėjo čia kaip sveikuoliai iš šono atrodė, žinai, kaip vilneliai pandus. Nieks neprisipiso. Nu. Ten neaišku, o ten... Bet čia trikį istoriją, geriau parifiname po karalienės. Jo, jo. Lietuvoj rifint, kur kažkas vaiką nužudo, blėt. Ir čia ir greičiausias būdus būtų cancel. Ar ten, aš nesidomėjau iš vis nieko, net nežinau, kas... Man tai jėkinga, kad kiti nustebo. Paklausim pinigų, reikia... Man jėkinga, kad kiti nustebo, jei kiek, 9-8? 9-6 buvo, bet tai... Ai, karalienė. Ai, karalienė. Fuh, blėt. Prie to nemano. Ateik, blėt, pasakiau nusidėt, padėt nuo stalo, blėt, naują stalą. Prašau, tėt. Dabar turim stabdyt, blėt. Dabar turim stabdyt, valyt, blėt. Nu, man neišneša galvą, parazitas, blėt. Eini skandintis? Jo, pajumat, įsileisk į salioną tik. Taip ir galvoju, blėt. O tai Grincevičius negalėjo ateit, aš nesupratau. Jeigu man motina pasakytų... Kad iš paskutinių trijų pamokų aš tai paimsiu, nes pas daktarą važiuosim, yeah. Sen free rolls, man. No. Prasim, jeigu paskutinės pamokas matkė lietuvių ir biologiją, ar istoriją, aš o tai man vaikščiau, blėt, yeah. Pirmas dvi pamokas. Kur be kuprinės iš ūlė, atvejau be kupšės. Jeigu motinų pasako, žiūrėk, važiuosim pas mačiutę engsti, nes taip palaidojas kažką, būtų ir man. Geriausi dieną. Sen, nueini dvi pamokas, sėdi, karočiai. Atrodo, tu būtum, blėt, kaip jododis Amerikoje, kur tau nereikia pamokti. Žinai, nieko nereikia atsiminti, svarbu, į ką šydėti ir stipendiją gauti, žinai. Ir gali sakyti visiems, kad liūdi dėl mačiutas ir nieko nedaryti. Jo, jo. O, sarčiau. Tai Hario, Viljamo ir Hario vaikams irgi jau šitas pažinti. Šiandien darželį ilgai anksčiau pasimsim, nes mačiutė jau kažkas. Antizmienų jau močiutė eina. Močiutė jau senai yra jau. Močiutė jau šiandien. Gerai, tai emociškai kalbėsim apie tai, kas sunkiau buvo pernešti. Lietuvo, dabar parodykit pagal liūdnumą. Lietuva, Ispanija. Tai su kairė ranka Lietuva, Ispanija, dešinė Anglijos karalienė. Stonkui tik biški liūdniau buvo. Man buvo liūdna tiesiog... Man iš... Taip yra. Yeah. Tu ir pasakyti. Tau visiškai nebejauti. Ekspertai, kurva, ką aš čia susirinkę. Aš pasakysiu. Atsiprašykite. Jūs atsiprašykite. Mūsų, blėt, dabar atsiprašykite.
Blemba, nu aš manau, po tokio grūzo, kiek jūs Vokietijų prisižiūrėjot, tai Ispanijos pralaimėjo. Ne, aš neatsimenu gyvenime sunkesnį emociškai čempionatą negu šitas. Lenkijoje tas buvo šlykštus, bet maži dar buvom. Jo, aš tai nelabai atsimenu. Nors, žinai, kas buvo? Aš supratau, kad man kašio svarba yra kaip PlayStation'o svarba, realiai. Kuo jau neatsimenu, tik tai pradėjau gaudyti pasaulį, buvo PlayStation'as ir kašis, blėt. Lietuva ir pirmas ir PlayStation'as. Ir viskas, ir daugiau nieko nereikėjo. Tada kažkaip atėjo, žinai, 16 metų, blėt, iš kamergas, karočiai, žinai, birka nori, kad pagreibytų tada univers. Iš vis neturėjau antrą PlayStation'ą, buvo gepas 5 metų, kai neturėjau žaidimų konsolės. Ir bandėjai seksą kompensuoti. Jo, galvojau, blėt, gal pistis smagiau bus. Jo, ne. Buvo įdomu, neslėpti, pažaidėm, bet supratau, kad PlayStation'e yra daugiau darbą įdėta į žaidimus, daugiau malonumą teikti, gali ilgiau žaisti. Tu parašėjai seksą. Jeigu nesigavo, gali iš naujo pradėti iš karto. Kiek nori per vakarą. Tu parašėjai seksui laišką, kaip Zelenskis, without you. Žinai tą, kur without PlayStation or without you, without you. Diena be PlayStation yra a day wasted. Jo. Tai jo, kai tik tai išsikraušiu iš barako, blėt, kai jau turėjau savo babkių, išsidirbu, nusipirku trečią PlayStation'ą ir tada nebežiūrėjau atgal. Man skaiškai kažkaip taip pat buvo, blėt, barakė ten, blėt, žinai, tipo, o varam pasižiūrėt kašę. Nes ten buvo, šiaip, buvo tų čempionatų. Buvo gerų pergalių, bet buvo 20-ais buvo tai Lenkijoje, tas blogas labai buvo, bet 20-ais buvo. 20-ais buvo geriausias man atsiminimas. Tai vat. Tai, bet toks kažkoks, varom žiūrėt, bet turi mergų būt. Žinai, toks saliginis žiūrėjams, taip, nu gerai, bet jeigu be mergų žiūrėsim, tai galim barakį žiūrėti, žinai, ar jeigu varom miestą, tai varom su bobu. Tai barakį ir žiūrėdavot realiai su laiką. Jo, nes trečias, ketvirtas kurs, babkių toks ne per daugiausiai. Tai aš galvau, kad manis kašį taip nebepaveiks. Kažkaip jau buvau, galvoju, vis tiek aš saugus žmogus, turi savo gyvenimą, turi savo problemą. Nachui man nervuotis, kad mes iškritam, tarkim, tie, kas laimės bronzą, iškris 5 dienom vėliau negu mes. Mes tik 5 dienom anksčiau iškritam. Bet man tai buvo, man buvo toks, kur aš kitą dieną atsibūdau, aš kaip su mergai išskyrės. Žiūrėjau, aš ištryniu Eurobasketo appsą, aš matydavau, jeigu scrollinu, matau kažkas su Eurobasketo, tiesiog greit prascrollinu, nežiūrėdavau, tiesiog pikau. Gerai, pasakėjai. Aš ir ištryniu, man metu notifikationus, man nebesvaru, man nebeįdomu, atstokinu manis. Aš dar nejau komentarus paskaityti po highlightais FIBAS, tai ten bosniai treštokina, serbai treštokina. Prisitreštokino. Serbai, blėd. Rusų šūnis, blėd. Blėd, liūdna buvo. Blėd, lietuviai, ką? Tūme? Lietuviai nelabai angliškai moka rašyti. Ne, tie, kas moka angliškai, kas eina į FIBA, tai tokie politkorektiški. Bet labiau ant FIBAs lietuviai stumė, labiau gal ant teisėjų ir visų kitų komandų, tai nelabai. Nu, negali ir, blėt, ant Lietuvos rinktinės stum. Nu, toks, tipo, žinai, žaidė gerai, užsivedė, viskas aibys, nu, blėt, bet tas lyderio perimetro, tas neturėjimas ir kinkų darbė. Nu, blėt, nu, čia toks dalykas, kurį... Nu... O kodėl mes neturim jo duko komandai? Sakai, reikia, ne? Kokia 4 turėtų jau būti. Mes jau kiek nepriklausom. Mes kurva iš Proud Nation esam. Pas mus ne, bet yra Sony Vimsas ir užstatęs vaiką. Ir Šilutė, ir Pūgė, ir Šporė. Gal turėsim, bet jie užaugę bus Lietuvoje. Pas mus senai jau turėjo būti tokie Braunai, kaip Ispanijoje yra. Seniai turėjo būti. Nu, Igs yra mūsų Braunų beveik. Nu, jis dušėjo juodą yra. Dušėjo juodą, seniai šoka kaip jėdovas, garantuoju. Seniai, galim viskai pas juodą, tikrai. Pas Igi, galim keisti, galim iškeisti vieną savo žaidėją į kokį nors. Ne. Raitį į kokį... Į Larkiną. juodviršį nereikia, laimėsim ir be juodviršį, blėt. Mes pabūkim. Nes blėt, dabar Eurobasketą žiūri, kiekvieną aštuntfinalio mačius, visur, blėt, jau liko 4 minutės, jau jodukas kamulį žaidinėjai, blėt. Nu tai taip, pas mus tai turi būti ateitis. Joduką naturalizuosim tada, kai juodsnakis laimės Euroviziją. Aš nežinau, šiaip reiktų, bet jeigu norim joduką turėti, mums reikia, kad jis reikštų Lietuvai kažką. Tajus Ednis. Tajus Ednio sūnų, blėt. Jo, sūnų, jo. Jo, kad jis mums, tipo, žinai, lietuviams svarbiausia, ar
ir lietuvių vertini pagal tai, ne, gerai, bet ar galėtum su juo bet per vieną stalą pagerti. Vačiu, jeigu lietuvis priimtų jį pas save į chatą pagerti, reiškia jis gerai, good enough, kad žaistų rinkti. Kas čia toks atėjai pas mums? Čia atėjai. Velnis atėjai. Negalvau, kas su velniu gerti. Ne, bočiau, bočiau, čia ta jis Ednio sūnus. O, a, a, kas? Tarius Ednio sūnus ai, bočiau. Ai, Žalgirė. Nu, tas, kur buvo 99-ais. Tu kiek jie metų dabar? 23, čia tret sūnų. O. O. Aš nek lietuvišką. Žemaitiška, rukui. No, I'm sorry. No. Yeah, I know a few words, but no. I know, labas. Labas. Čiupibibis. Čiupibibis. Čiupibibis, kisa pusė. Kisa pusė, ne. Geriau turėti jėduką. Ignas Brasdeikis, man, pavyzdžiui, mažiau turėtų būti, negu koks jėdukas, kuris šilutį augo. Ignas Brasdeikis tau labiau lietuvis? That's ne, labiau užsienietis. Užsienietis man Brasdeikis. Užsienietis. Negu jodukas, kuris ateitų sveiki, gal turi pakrovę kažką. Jisai galėtų pasakyti taip, be jo identitetas, jis jau yra rinkiniai viskas. Jo identitetas yra... turi kas nors iPhone'o pakrovę. Jeigu taip jodukas gali pasakyti, kaip aš su tokiu pat tarme, tai jis jau yra rinkiniai. Brasdeikis ateina, hey, hello. Yeah. Let's throw bet jis tad dirba. FIBA'ai visus intervus duoda, no. Jis geriausia no. kapsta. Jisai yra tiek lietuvis, kiek aš esu pasvalietis. Nes jisai... Gimė pasvalyje, ne? Tu esi... Aš gimiau pasvalę gimdymo namuose ir ten, man atrodo, 2 metus gyvenau aplink pasvalį. Mėtėmės su daiktais. tai Tetrivinas, tai Joniškėlė. Mano tėvai iš pasvalio rajono būdų. Tai jisai irgi, jo tėvai iš Lietuvos ir jis iki 3 metų gyveno Lietuvoj. Ir tada išpisa. Ir Kauno. Aš šiaip realiai galėčiau už pasvalį lošti, už pieno žvaigždį. jo, jo. Tik reikia dylys lošti apsiniukinti, ble. tai aš... turi galėtų apsiniukinti aš įsipinti. Ta pačia stovykla, ble, jas treniruočiu. Stumykla, ble. Gerai, dabar treniruočiu stumykla bus. tas, kur atvarė pas bunkę, padegė viską? Jo, jo. Jo, jo dabar archidėja, kur dainavo. Jis senis, jis dar galėjo NBA žaisti, realiai. Jo, prospektis jisai. Jaunys, jis buvo ten labai rimtas, jo. Jis dar galėjo NBA žaisti, va dabar va. Va šį rudenis būtų treniravęs. Na, kaip maždaug kaip Songailas, o karjeros galė kažkur dabar maltus dar. Jo, pelikanose, kur Šarlotė Hornets. Kur nors pelikanose sėdėtų ant suolo. Pasirinko ne tą takelį. Pasirinko ne tą takelį. Blet, blet. Kai žin, žiūrė, jis Amerikoje kalėjimą galima žiūrėti? A, jis Amerikoje kalėjime sėdė. Tik išėjo, man atrodo. Tai gal... kad atsargiau, biškį. Tai ką aš sakiau? Ką jis padarysiu? Faktus. Nori, kad tavo namo... Nori, kad tavo namo kiemės gaisrą padarytų, padėtų tavo... Trolis, kad gėlis uždegtų. Kas norėtų, kad namo kiemė gaisrą padarytų? Niekas nenorėtų. O tai dėl Anglijos karalienės kažką sukrėtė jūs, ar taip tiesiog? Aš žinau. Man tai žinai, kas patiko labiausiai, kur didžioji Britanijai, pavyzdžiui, McDonald'e ant meniu, kur buvo Anglijos karalienė, Elžbieta antroji, tipo Pass Away ir data. Bet pats geriausias buvo, kur... parašyta mirė karalienė Elžbieta, tipo ten 2-2, 2-6 jinai gimusi, ne? 2-6, 2-2 ir po to kitas eina, žinai, kaip autobusės slaidus eina out of service. o tai žinot, kad dabar turės Britai visus pinigus pakeisti. Jo, šitam. Jo. Sen pats gražiausi pinigai man Britų ir raudoni 50-ukai. Plasmasiniai tie. 50. Bet biškiai bina dėl ko, visiems bina, kad 100 nepasakys. Jis jau galvo, kad ten tikrai 100 sieks. Nes, bet pizza būtų reikėjus pirkti, tada turėtų pirkti. Visai karališkai šeimai. Visai Anglijai taip, turėtų užsakyti pizza. Ne? Bet čia Žalgiris, jeigu įmeti 100 tašką, tu turi pirkti visai komandai pizza. Šiaip, blėt, aš negalvau, kad aš toks royalistas esu. Kiek viską žinai, ne? Ne kiek žinau, kiek aš esu už royal family. Rimtai? Aš o jie daug ką davė? Prieš davė, kai kartą The Crown pažiūrėjau. Tu prasme, yra įdomus, pavyzdžiui, jūs nežiūrėsit bilietų, laidutuvių, neatsikelsit 12 dienos, kad pažiūrėtumėt kaip karalienė. Aš gali būt... Ar nebūsiu nulūžęs gal. Nežiūrėsit gali būt... kaip karalių Karolį III uždės... Žiūrėsim. Tai gyvoja karalių. Aš daug šansų, kad tik tokio tuomet būsit. tai šiaip įdomu, nes tai yra istorija, sen, tai yra
ilgiausia gyvuojanti monarchija pasaulyje. Plus, jeigu Londone buvo ne tik blėt paniūkinti ar pasirodyt, yra labai daug istorinių pastatų Londone daug. Vienoje vietoje sukoncentruo. Gordičio, blėt, London Towers yra. London Tower turėjo ekskursiją, blėt, pavaikštai pajutos pastatus tos istorinius. Blėt, kažkaip pasiskaitai tą istoriją, supranti, Ten Karolis, ten, blėt, šeštasis, ten nuo, net grįžtant į 1066 metus, realiai eina linija, blėt, per tūkstantį metų. Dabar, pavyzdžiui, įsivaizduok, mes turėtumėm vis dar kunigaikščių liniją. Įsivaizduoji, pasmatbūtų, jo, kokie, kunigaikščiai, ne? Kurie, blėt, tiesioginiai Vytauto yra palikuonis, jie ten sėdėtų kokioj, blėt, pilį trakose, Nu, ten pasistatė, mes ten atvarytumėm, pasifuodė, aišku, jie ten nelabai valstybės dalyvavimą dalyvautų, bet kaip būtų zaibys turėti va tokią, kad ir konstitucinę monarchiją, jo, kur tipo mes turim kažkokius žmonės, kurie tūkstantį metų pisos vieni su kitais brolis su sesė, išplikusiai galvom, blėt, kreivais dantim, kreivais dantim ir jie vis dar, blėt, yra kažkas. Karalis? Jie, aš karalienė, blėt. Kaip King's Land, kaip, blėt, Targaryenai. Karalien. Jo, jo, jo. Visi balti, blėt, baltais plaukais, nes kraus... Visi metro per, kraustas, kaip jie tos visi didieji. Ir visi, žinai, kur Sen, kaip visi didikai, žinai, kaip visi ironiškai vadintų didieji didikai. Aš tai šiaip dabar esu paniręs į Twitterį visom temom ir man Didžios Britanijos ta karalienė, kai numirė, man šiaip politikų apžvalgininkų labai geras buvo pointas, kur aš kažkaip niekad nebuvau suvedęs, kad visos monarchinės santvarkos, kur yra monarchija, pasaulyje, jos visos yra labiau išsivyščiusios ir suklėsėjusios, gal ne išsivyščiusios, labiau klestinčios negu tos mūsų demokratijos. Tai čia yra Švedija, tai yra Danija. Švedija, Danija, Ispanija, Olandija, Nyderlandai. Belgija, Ispanija, jo, jo, Ispanija, Brazilija. O kaip man, kur pirmiau atsiras jodukas jodoj? Blet, kas tu su... UK šeimoje? Kas tau su jodukas? Toj Royal UK šeimoje ar pas mus rinkti? Jau atsirado. Buvo pusiau jodukas. Vyra jau, Megan, Bet ir išmė, bet ir išėjo. Ir išmė. Marko. Jie labai taip greit ištumė. Kidalinu. Vis, plius su minus vis, vakar. Vieną balių vis taip vis sėdų vis arčiau ją ir taip po stalo. Eik, atneš gaipas. Jo, jo. Taip, atsigal visi rūko laukia tu vieną. Gerai, o dabar, kai daug laiko praėjo, patinka jums Meghan Markle ar ne? Ar manot, kad in full of shit yra? Aktorė. Nesigilinau tiek. Jo, man graži moteris. Tu labai tą monarchiją gydi. O ka, kam, aš Pirsą Morganą pusėjau. Mane to išmės iš podcast'o, ant kiek aš karalienę palaiko. Lietuvoje ant kiek aktualus tai yra. Ja. Ne, bet bus, man tos tradicijos labai įdomi, žinai, tas tipo ėjimas, blėt, dabar keturias dienas ten turi laikyti vienoj vietoj, tada perkels keturias dienas laikys kitoj. Tai kūno tas kūnas, Marija, laido. Nieks, nieks nepūno. O nėra, kad nerodo pramatyti. Karalienį skradimą darai. Korgi suvalgėte ką. Jo, taip karalienas. English breakfast. O nėra, kad nerodo pramoginių laidų per teliką dabar kelias dienas. Rodo naked attraction, but royal edition. Rodo jo. Too hot to handle this. Panašiausiai karališkosios šeimos atstovų žmonės, žinai, kur būna, tik tokia, man atrodo, yra ten Ramzis, Simon Cowell ir panašiai ten susijungia, daro tik tokus, nes labai panašus. Bet... Tai naked attraction, žinai, kur princas Williamas, princas Harris, koks nors sarežiukas, sprendžia. Antrininkai. Antrininkai, jos. Bet, žinai, kur myrė karalienį, iškart pradėjo žmonės rinkti ir... Jo. Ir varm pažiūrėti. Jo, ir jie varm, sugalvoj, blėt. Iki vinzarinės varm. Negi čia, negi jie taip reikia eiti tipo rink, tiesiog pastovėti prie pastato. Žinai, tai jos tai neišneš, blėt, neparodžius kaip per Simba, blėt. Žinai, neiškels karalienės. Kuros tai paėmėtis. Jo, tipo, tu tiesiog stovėsi prie rūmų ir nieko nevyk, žinai. Tipo, na, kusai. Istorija vyks. Bet po to tu pagalvoji, kad, blėt, Britai turi tokių pat kurva šeimų maršininkų kaip lietuvių, tai jiem čia yra, jiem yra tas susivienimas, žinai, taip, kur lietuviai tik tai konservatorius išrenka iškart pisa langų dūžyt, arba prieš gėjus, žinai, tai
tie patys žmonės Anglijai, UK, jie eina visada, kai tik kažkas karališko vyksta, žinai, jie... Jie tai daro iš patriotiškumo, realiai, ir mūsiškiai irgi galvoja, kad iš patriotiškumo daro. Ir ateini ir tu matai tos veidelis, tu britų, žinai, tokia, hello, na, jis čia, tipo, jis, tipo, iš Londono, ne, ne, mes čia 200 mylių atvažiavom, tik išgirdom, iškart sėdom iš Northampton, vičio, iš Šelbė, Šelbė ir Šerkardo, ir atvarėm, tai tas, tai tie, aš suprantu, tie palaiko britai, tie visi, kur gyvena už Londono, visokių, nes, matai, karalienės buvo vautas toksai, kad karalienės Anglija yra stipri, Didžioji Britanija yra stipri tradicijose. Tai jeigu bus išlaikytos tradicijos, tai bus tada bus šalies, UK bus stipri. Tai šita kvautų daug kas naudoja, kad reikia atsiremti ir paisyti protėvių tradicijų tam, kad būtų dabartinė šalis. Tai himnas vadinasi God Save the Queen. Tai dabar keis himną irgi. Tai yeah. Naują himną turės daryti. Bet tai ten vis, ne, ten žodį. Tik. Žodį pagis. Bet Sex Pistols, ne? Irgi himną rašys. Jis dabar jo sėdi, jo daug perrašiniai. Ne, aš gal, gal tas John Newman, kur... Skirt, skirt. Kur Eurovizijai nulį taškus. Glory, Man United. Davai, paimam Man United. Glory, United. Glory, glory, United Kingdom. Okay. Hey, koks hey. Dabar, koks, pavyzdžiui, iš visų gyvų žmonių pasaulyje, koks labiausiai nenorėtumėt, kad mirtų žmonės? Neskaitant jūsų Vytautas ar Gabrielis. Galėtų tada mūsų himną pakeisti? Kur Saitskos? Jo. Ne, jeigu keistų, tai Mikutavičius. Prie žerėlio. Mūsų himnas jau vertai. Ne, Mikutavičius šiaip turėtų iš naujo himną padaryti. Primesk, prieš kiekvienas varžybas Mikutavičiaus dainas. Bled, bet... Kur kiti tokie stovi, tipo, o mes... Bled, man rodos, kad pirmiausiai... Mūsų himnus sen neliečia. Pirmiausiai pasišautų jaučių grupę Čilinam, kur Stano Rudokas ir Zvongus yra. Nevarykit, prašau, ant mano grupės. Aš vieną kartą su toj grupėj koncertavęs, gerai? Buvo užgėręs kažkuris, dabar neatsimenu kuris. Bet man paskambino Stano ir sako... Aš galvojau, kad tas, kai pagavo gerą, buvo juodžiausias. Paskambino Stano, sako... Ne tas juodžiausias epizodas buvo to gyvenimo. Stanku, taip, aš nesakysiu, kuris užgėrė, bet paskambino Stano ir sako, ar gali su manim ir Zvonkom koncertą daryti. Su manim ir Rudok. Jo, bet nesakysi, kuris. Ne. Čia per nepatogis klausimus jau galėsi. Na, jis antrą kartą. Ar tu buvai pirmą kartą? Aš vieną kartą buvau. Vieną kartą, nebeis antrą kartą. Tu buvai nepatogios. Aš pačioj pirmoj laidoj, tai jie dar ten nebuvo nepatogus. Tai mes ir einam ten, kur pradžioj kanalai, ir laidos, kurias mes einam. Koks tikslas eiti nepatogius klausimus, pavyzdžiui, lipniai, blėt. Kodėl tu eini nachui nepatogius klausimus? Tu turi viską daryti, kad tau tik patogus klausimai. Tu turi viską daryti. Jeigu tu eini intervą ir esi lipnę, tu turi, blėt, dvi paras iš anksto, žinot, klausimus. Jo. Ir turi turėti žmogų, kuris, jeigu filmuoja rolus, paklausi kažko ne to, įsibėgėjo turi su beisbolu įsitį kamerą, kad nebebūtų footage'us atgaunamas. Blėt. Pavyzdžiui, žinot, kodėl Anglijos karalienė rankinuką visą laiką turėdavo, nes tai būdavo jos... Koks, koksui, blėt. Ne, tai būdavo... Jos įrankis komunikuoti su pavaldiniais. Tipo, jeigu ten padeda rankinuką ant stalo vienaip ar kitaip, ten noriu užeiti už 5 minučių, man nebeįdomus pokalbis. Arba jeigu nukrenta... Dabar jau noriu pabaigti. Jo. Arba jeigu nukrenta, tai nebegali atsikelti. Tai. Jo. Na, įdomu, jau čia yra dušė nukritusi, na, vis da. Kaip šampūnas, nakui. Žinai, kur girdė, bėl, ir tie padėjai. Gerai. Jau galima įeiti, žinai, nes vis tiek pamatysi. Tai dėl to šitas Stalinas ir mirė, blėt, nes nieks neėjo. Neleisdavo niekam įeiti. Ir tik tai jau čia tie sargybiniai turi 3 kartus perklausti. Jau galima įeiti dušą padėti jums. Housekeeping. Oh, sorry, queen. Kaip housekeepingas daro, blėt. B-b-b-b. Iš karto. Spocinu, žinai, b-b-b. Gerai. Jo. Ne. Blė, jaučiu tą karalienę spysdą, kokią liūdną vietą. Jaučiu vieną liūdniausią.
Ta prasme, jeigu prie jos tos pizdos prieisi, girdėsi, kai toks vėjas počia. Girdėsi Hitler aidą. Ne, kai kriauklytė. Girdėsi 17 prime ministers. Ne, kai kriauklė pridedi prie ausies, tai toks pat garsas. Jūra. Ne, ten blėt konstitucija, gėda angelų choras. Ne, iš ten... Prašau, neįžeidinėt angelų. Ir jūras kvapus, ir jūras garsas. Tu dabar, žinai, tu gali kalbėti. Tu gali kalbėti, nes ne tavo karalienė, bet prie manęs negali kalbėti, nes mano karalienė. Nukerti gal. Taip, taip. Tavo stonkų pasakė, kad karalienė myrė, tu toks įbėga į gelminę skambarį. Viskas gerai. Jūs man apgavot man. Ja, ne. Aš jau tikrinu, ar butkutė gyva. Jo, jo, aš karalienė. Aš karalienė myrė. Da. Jis mod... Džordžiai, ar tau viskas gerai? Jo, jo. Žiūri Elžbietas laidotas. Jo. Jo. Aš tai atsisakau tą TikToką iškart. Aš karalienė, bled, aš karalienė. Čia. Žinot, čia ta lietuviškai klasikinį TikToką. Kuris mes būti suarašo matėm. Ach, aš tik to, ką neturiu ten ir kinų propagandą, blėt. Ir šiaip jo. Ir rašinėjai tai, kad tu kalbi, ką perkia. Užkirsta, nes Lietuvoje nebeišeina tokių video, kurie va tai va pataptų folkloro. Tai patrodo, kad baigės tas laikas jau. Nu, tai visų pirma... Visi laivų eina folkloriniai. Visi tie kaimiečiai, kurie pripisė, apsivėmė, darydavo viral video, jie biški protingesni dabar, blėt. Ir dar kas atsitiko... Tie, kur nerdavo, blėt. Ir dar kas atsitiko, tai kad farus pradėjo cenzūruoti. Nes, nu, tikrai, pažiūrėk, prieš penkis metus, kokie būdavo faro epizodai, ten būdavo kiekvieną savaitę, bent po vieną irgi viral nesąmonė. Galėdavo tyčiotis iš alkoholio. O dabar per farus, aš manau, prifilmuoja dar tiek pat gerų, bet tiesiog yra televizijų, nu kaip ir patys jaučiat, kad nu, nebėra tokių laidų, kaip ten būdavo Lebronių šou, ten kurelį ten susipisnėt galėdavo. Tiesiog jau nu, yra cenzūra televizijoje atsiradus ir, manau, farose... Bet būdavo stonkus, naidavo į prajokink mane. Tai, va, tai tikrai, bet... tikrai palanguo. No. Milijonas, nakui, su pusės. Dabar nebėra. Jie stonkus impresionate. No. Geriausias video. Kodėl dabar tokių nebėra? Nėra tokių talentų nebėra. Nes laidų tikrai nebėra, blen. Laidų tokių nebėra. Pasakyk, nors mėgo humoro laidą. Faina laida. Be gero vakaro šo. Jo. Žinai, kas yra... Dabar Antano gal bus gera, ta, kur Antanas darys, tai BTV išėjus gal ten tipo, bus kažkas. Antans, Sadaf? Juoksis, kas juoksis paskutinis. Jo, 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 tai gal ten gausis kažkas. Tipo, žinai, telikė... telikas nori kažkaip... Nebedaro teliko. Telikas taip. Bando pagaut kažkokius trendus, internetų būti ir panašiai. Nėra to nuoširdaus, darom šou televizijoje, žinai, tu blizgučių kažkokiu ir panašiai, viską tu kaip bando pasivyti trendus. Kaip blizgučių tavai, pasilgi blizgučių man. Blizgučių, ne? Jo. Ne, bet... Televizinių blizgučių. Jam buvo TV aukso amžius, kai jis dalyvavo šok su manim. Ne. Kad tu pažiūrėk, kad jie... Aš visas laidas. Bet ten kaip tobulą būdų. Bet ten kaip tobulą būdų irgi, ta prasme, kur tu dabar surask, kad realybės šor kažkokia laida, ten X-Factory, kur komisija taip kapotų tarpusai, kaip vienas Moriginas su Šapru kapodos, ten iš visą būdų auksas, ta prasme. Ten... Surask, man geresnio komisijos narė negu Baukutė, kur blemba visą laiką išsižergus būdavo, arba salituodavo. Žinai, aš pasakysiu, labai Šapras buvo tam geram gyvenimo etape. Jis dabar buvo blogas gyvenime etapas, publikai buvo geras, nes jis buvo bybį padėjęs. Yeah. Prasim, jis galėdavo pripysis ateit, jisai galėdavo ateit, blėt, ant dalyvių pradėti reikti. Blėt, aš labai gerai atsimenu, kur jūsų chorvedė ir, nu, negalim sakyti, blėt, sakyk, kur chorvedė nežiais keulės, sakymi man. Aš saks, is this real life? Ir sak, Šapras reikia ant random žmogaus, kuris tiesiog mikrofoną turi tuomet. Jisai buvo bybį padėjęs. Ir dėl to mums buvo, aš laukiu, kol Jenkis padės bybį ant visko. Nes jis dabar dar jis įstengia. Dar šypsi. Žinai, jis ateina tą politišką tą, o, smagu, jėkinga. Tada, kai jie užpils, koks 14 sezonį. Kai Jenkis paleis iš padelės, tai siūlė į galvą. Jo. O tada, blėt, aš sakysiu, vėl televizija. O, televizija grįžo. Čia yra simboliškai. Moments kažkada. Jebra, ir čia yra simboliškai, nes tada, kada Šapras pasikorė, Jenkis jį pakeitė laidos vedimę. Televizija yra kaip dantų pasta nuo apačios. Jo. Spausti, karočiai, išspaudė ir žmogus nieko nebelieka. Tai... Šiaip, nežinau, nematėt, Algio Ramanausko intervas buvo geras irgi apie televiziją klausė. Sako, ką daro blogai televizijai šiom dienom, tai kad sėdi senos tetos, kurios pamatė, aha, o žiūrėk, yra jaunimo kažkokie trendai, ne? Nu, davai, paimam jaunuolius.
Tie, kas žiūri, įpratė televiziją. Kur atneša vieną kitą į sakinį, žiūrėk, TikToką, tu žinai. Paul Demiko. Vienas labai populiarus berniukas ir šneka daug pasako. No. Pasikviečiam. Jo, pasikviečiam. 2000 peržiūrų. Taip. 200 tūkstančių peržiūrų. Dabar pasikviečiam. Ir žinai, kur palaiko tris laidas, nukrent reiting, ble, negerai, reikia gražinti vėl gal. Ir balamutina žmonės. Tai... O žmonės irgi naujų veidų nervino, jie nespėjo priprasti prie tų naujų veidų. Telekia, ble, 2-3 sezonus išbūt žmogus vėl priprastan ir prie Demiko, ir prie, nežinau, prie dalytas gal jau priprato biletskaitas, bet reikia nu, išlaikyti tą kažkokį testinumą. O jie paima tampus ir greuna viską. Žinai, toks... Pralošėm TV3, Na. Tai dabar turim atleisti visus 46 žmonės. Na. Ir naujas laidas. Apie mašinus. Taip, Lietuvos rinkinė bus porą metų, štai nepaėjo vieną zoną iš karto atleidė visus trenerius. Trenerai, viskas. Ja, ja. Gražinam visas buvusias laidas. Jo. Tai atsakykite tą klausimą. Kas labiausiai nenorėtumėt, kad mirt? Esat pagalvoję, iš pasaulio žmonių. Iš pasaulio? Mick Jaggeris. Draugų, ble. Tau? Mick Jaggeris? For real. Nes jis man toks po David Bowie eina, sakant. Jis toks glupas platesnis. Fate Mushroom gal? The Baby? Ne. Fate Mushroom. Nežinau. Dalia Grybauskaitė. Ne, palauk, dalia kaip angliškai, ne fate. Likimas arba dalia, ble. Destiny mushroom, destiny mushroom. Gau čia reperio koks, vaidin po Amerikos, reperio, ble. The boy. Ką žinu, ne, aš rimtai nenorėčiau, ką gaila būtų, kad aš apie Landsbergį šneku senai. Blet, kažkoks toks būtų irgi epochos. Grybauskaitė reiktų Tinderį sukurti. Blet, Garbačiovas mirė neseniai prieš 2 savaitės seniai. Garbačiovas, ačiū Dievam. Blet, jeigu eina į snakų. Turnus, mum gerai, blet. Mum gerai. Seniai, jeigu rusų jo nekenčia, nemėgsta, tai reiškia, jis gera. Jis gera kažką padarė. Tai, ką jis gera padarė, 14 naujų gatvių pavadinimų Vilniuje jis padarė. Asanavičiūtės, Kavoliuko ir you name it, visas kitas. Va, ką jis gera. Jeigu ne jisai seniai, jeigu toks, blet, toks kaip Putinas dar būtų, blėt, valdės. Mes, Bibi, žino, kada ta Sovietų sąjunga būtų išbirė. Ne, tai gerai. Čia, žinai, ačiū. Jis kaip asmenybė mums nieko gero netnešė. Jis šiaip nusikaltęs ir žudikas. Žinai, kas atnešė? Žinai, kas atnešė gero? Pavyzdžiui, Landsbergis. Jų būdas, rusų būdas. Pavyzdžiui, pyzdint patiems iš savęs, ane? Vogė iš kariuomenės ir jie dabar mes turim tai, ką turim šiandien Ukrainoje. Ačiū Dievui, išvagė, apmelavo ir kur... Pats savi iš vidaus. Tai jie pats iš savęs ten susijėdė. Tas atvarė gelbėt. Aš vakar skaičiau irgi Twitter'yje apie Rusijos valdovų likimus, kai jau pradeda visa valdžia, visa gretinėlė kaltinti savo carą arba valdovą, tai viskas jisai to jau ir mirs. Prasidėjo pirmieji kaltinimai Putinui, kad jį reikia atstatydinti, kad jisai kaltas, kad blogai. Seni, ir čia yra istorija, čia eina nuo ten Petro kažkelinto laikų, eina iki Chruščiovai, Garbačiovai, Garbačiovas irgi išgelbėjo, palauk, po ko jisai, gal po Brežnio ar Jo, ar po Chruščio, po Brežnio, blet, susimaišiau dabar, nu žodžiu, kažkurių iš šitų šių žmonių, jo, Man atrodo, po Brežnevo atėjo, ten dar keli porą buvo, buvo dar kažkokių porą, irgi jo neįžymių, bet jie greitai buvo išsiųsti į pensiją. Ir tada atėjo Garbačiovas, sugriuvo, tipo atvarė į ves liberalią demokratiją vakarietišką, pradėjo viskas ten pasirodė, kad yra pizda visai tai Sovietų sąjungai, kolapsino, ir tada buvo labai gražiai išsiųstas Garbačiovas ir buvo išdavikas, treitorius, tiesiog. Tai Jelcinas irgi lygiai taip pat bandė kažką sugriojo, kol neatėjo vat, dabartinis, kas yra. Nu, bet Jelcinui šiaip pizda ten su alkoholizmu buvo. Maldės bakurėlis, svarbu nevairavom. Man, blėt, koks yra Jelcinas. Ir vis tiek rusai yra. Sen Jelcinas, aš pasižiūriu Jelcino video, aš matau savo 2.18 visur, 2.17. Viešoje vietoje, visoje plėnėje, jisai mokas istorijai. Taip ir stovės. Ne, jisai...
Į taktą, blėt, nepataikė. Bet vis tiek... Jo apsauginis... Bet vis tiek rusai tokie urodai yra tauta, nachui, kur tipo, jie vis tiek jie gali pralaimėti ir tada jie vis tiek ramiai ginkluosis. Girdėti. Jie vis tiek ginkluosis ramiai toliau, nes pas juos tais imperializmas niekada nedings. Jie vis tiek tiesiog galvos, kad jie geriausiai yra ir viskas. Ir jie apsimes, ir jie visą laik melos. Ir jie visą laik meluoja, jo, jo. Ir jie vis tiek paskui vėl bandys pulti. Ta prasme, čia... Aš dabar matau, jeigu dabar tikrai, blėt, taip pasisuks, kaip dabar atrodo, kad Rusijai krachas bus, blėt, infliacijos visa kita, Putino nakui nušalinimas, tarkim, aš matau čia Vokietiją po pirmą pasaulinę, blėt, kur reiks naujo lyderio po 20-30 metų, kuris nach sakys viskas dabar blet. Bet iš kur tas lyderis atsiras ten vis ten atsiras, ten vis kagabist, vien kagabistai ten blet. Vien į Putiną pakeis kagabistas. Ja. Taip, bet nu jei bus, jį pakeis kitas kagabistas. Bet jų požiūris bus toks pat kaip Putino panašus. Taip. Tai dabar, pavyzdžiui, gubernatoriai, šitą Putiną, sorry, du sakiniai. Šitą Putiną pakeis nelabai charizmatiškas, nes iš reikalo bus. O kitas, kuris pakeis jį, jau bus tas, kuris paruoštas, padarytas. Jo, tas, kuris jau ruošis ir tada smoks pasaulį. Tai dėl to, žinai, ir šneka. Dabar yra vienintelė išeitis. Kai vyksta kolapsas, kai yra sankcijos, kai suvaržymai visi, tai dabar vienintelis dalykas yra demilitarizuoti iš tikrųjų Rusiją, atimti visus. Jie turi kapituliuoti. Bet kaip tu gali demilitarizuoti šalį, kuri turi 6000 branduolinių, blėt, galbūt. Taip. Kaip tu tai, tą gali padaryti? Neįmanom. Jie viduje ten susižiūrė. Nu, jie patys. Jie savę ten. Jiem revoliucija kažkokia bus. Tu negali ateit, blėt, NATO ir sakyt, jūs... Armijos atsisakot. Jo. A ne? Tas galvutės, man dabar visas. Tai tą tokį plasmasinį. Kaip blėt. Keturiesi skirtingose kambario. Gal. Vienas, du, tri. Blėt, gali tu laiko paspausti kada. Jo. Jaučiu taip pat sunku, kaip orę pašokus. Blėt, jie negalėtų paleisti bombą. Sen. Susipykti, išsišaudytų vietą. Gerai, viskas, einam mes keturiesi, einam paleisti bombą, ne? Einam, dai. Arba, aš svarbu. Aš Valet, rusų, blėt. Ką tu pasakėjai ant mano motyvus? Ne. Tai nieks nežino, kaip čia bus ateity, bet vienintelė išeitis yra tokia. Bet aš labai pritariu, kad Rusija niekad nepakeis savo požiūrio, nes jie dabar... Jie yra urodų tauta, na. Aš čia man grinai pyktis yra viduje. Labai... Rokelį padaryk, ten galiu nulaikyti. Tiesiai iš šarkio lūpos. Taip. Aš negaliu, ir čia iš pirmų lūpų. Jo. Trojos arkly pats sėdi ir sako, mes čia viduje esam. Mes debilai esam, ką mes taip darom. Man smagiausia, kad tarp Lietuvos komikų aktyviausi rusų heiteriai yra... Oleg Šurajam, Viktor Balykam. Kur apie pasabūtų rusiškiausius snutį. Henry kažkaip dar nepasisakė nieko. Jo, Hebra, aš po invazijos savo tėvų užblokavęs, na, ir ne. Savo tėvą? Jo. Matė, Tratas jau laikina post, kad Ukraina jau skinų pergalis. Jau Tratas laikina. Ai, laikina, jis ten populizmo yra dabar. Jis jau dabar po truputį persijungs, ne? Reikia biškį filmą pareklamą. Bet aš paskutinį dakar norėjau čia pasakyti kelis kartus apie tą, kad... Žiūrėjau labai daug Twitterio irgi iškarpų iš propagandinių laidų, labai fainai, nes yra su angliškais subtitrais. Blet, kaip jie jau ten eiktų naukai. Jie nebesusitarė, būtų ne. Pusavį kapuo, senį. Šiandien, pavyzdžiui, vienas sėdi, žinai, deputatas ten kažkoks. Ką sako, mes laimėsim? Ką mes laimėsim? Mes jau prapysim. Mes jau mes nieko nelaimėsim, žinai. Yeah. Sėdi kitas su Z-keisi. Yeah. Aš jums ten įsliedinčiau. Noriu priminti, kad su jūsų politinė patirtim tokie pareiškimai gali būti labai rizikingi valstybei. Taip. Ir jie ten sėdi, žinai, ir sako, nu, gerai, sako, mes... Prisiminkim, ką sakė Putinas. Jis pasakė, mes dar net nepradėjom. Ja. O vat kaip pradėjom, tas sėdi va taip, kaip Marks, taip užduotas. Ką, blėt, sako, pradėjom, su kuo mes, ką mobilizuosim, kas jais kariaut. Sako, mums pizda, suprantat, visi įsitempė sėdi. Ir seni. Bet žinai, kas liūdniausia? Pavyzdžiui, Rusijos ten keli gubernatoriai,
parašė laišką, skundą, kad reikia atleisti. Brandalinai Dželi parašė? Ne, parašė ar viešą laišką, ar ten kreipimas į Rusijos dūmą, kad reikia nušalinti prezidentą Vladimirą Vladimirovičių Putiną nuo pareigų, nes jisai tipo dėl nesėkmingos karinės operacijos, bet ne dėl to, kad senis šaudė, žudė, labai pastebėjimas kažkino šiandien Facebook'e užmačiau. Ne dėl to, kad jisai žudė, šaudė nekaltų žmonės, bet dėl to, kad jam nepavyko. Jo. Reikia imti kitą, kad jam kažkuriam pavyktų. Va čia yra, blėt, baisiausia. Va čia yra mūsų prakeiksmas, mūsų jie galvoja, kad Putinas taip per mažai dar nužudė jaučiu. Jo, žudė. Olegas jie atsimena mintį, kuris sako, vieną iš ištraukų, iš postų, kur sako, rusų, kai klausia, ką galvojate apie karą Ukrainai, visi galvoja, visi atsakinėja, kaip jos paveiks. Tipo, nu ką čia, biški pakils kainas, išgyvensim. Sen ne apie tai turi galvot, kaip tave paveiks, tu galvok, kaip tavo šalis veikia kita šalis, blėt. No. O ne, tipo, ai... Nakoj minėjote, atmest Donald... Ai, mes žudom žmonės kitoj šaly. Nu gerai, tai čiui, blėt, grūdai pabrangs. Yeah, yeah. Ukraina agrarinė šalis, yeah, yra, yeah, yeah, tada tai pabrangs, nebus ūkininkų. Jo, jie tik apie save galvo. Sen, Mandžiaurų buvo dar... Bet ten seni toks yra, aš negalvau, aš žinau, kad Rusija yra, blėt, nu ten... Ir man ta ironija labiausiai... Bet aš negalvau, kad ten taip yra kišamai, gal. Aš negalvau, kad ten toks, blėt, brainwashingo lygis. Negalvau. Sakau, kosmosas buvo, kai pamačiau. Man tu, aš turiu pradėti. Ačiū, dabar parkai pradėjo. Stabdysim. Kai tik Kryme pradėjo tas bazės jūs sprogdinti visas ir kai pradėjo visi rusų iš Krymo nežintis ir ten, kur influenceris irgi sėdi, aš tai, kodėl aš turiu iš Krymo, man čia kaip namai jau patapo, kodėl aš turiu išvažiuoti. Blet, seni, tu atvarai į užgrobtą teritoriją ir tu, blet, po 8 metus, 7 metus pagyvenęs. Man čia kaip namai jau buvo ir aš turiu išvažiuoti. Aš žiūrėjau, nuotraukų remeliai dar svetimų šeimų, ukrainiečių šeimų nuotraukos sukrauti, žinai, ai, nenuėmai. Sen, Kaliningrade, kai klausinė žmonių, nežiūrėt video, kur Kaliningrade... 4.0. Ne, man atrodo, kita laida, okay. Gal net lietuvių, ar kažkas, ar gal BBC. Sako, o tai kaip jis Krymas? Ne, tai Krymas visą laik buvo mūsų, tipo, tai nesvarbu, kad Ukraina dabar paturėjo jį kažkiek ten 40 metų, Krymas visada mūsų buvo. O Kionigsbergas, ne, tai Kionigsbergas dabar yra mūsų. bet pagal tą, jo, bet pagal jūsų logiką, jūs Kionigsbergą turite tiek pat, kiek Ukraina Krymą, tai jeigu Krymas yra jūsų, tai karaliaučius yra vokiečių. Ne, jau Kionigsbergas mūsų yra, bet Krymas buvo mūsų, tai mūsų ir tas, ir tas yra. Ten, kur... Čia taloja, kur... Nematai klaido savo mąstymą, ne. Įsta, kad Lietuva Viktorai. Man tai jėkinga, kad jie tiesiog dėl McDonald'o, puh, man tas McDonald'o, aš iPhone'o, man nereiktų iPhone'o. Ką man tie ABS'ai, man aš? Buvo video, kur, what vaši sankcijai, karočiai, yra iPad'o, tiesiog su plaktuku. Jis jaučiu dabar, blėt, braižą su kraujuotu pirštu, blėt. Pas tą vaiką jau vienas... Pušinėlis jau vykritės į kraujagislės, jau iki širdies. Jo. Ir su savaržėliu prisisveikis čia, nes ta kraujagislė į kraujį yra blėt, ledus. Man labai geras buvo dar, čia mačiau, apie, kai jiems uždraudė įvažiuoti, nu ne uždraudė dar, bet su vizų režimą pakeitė ir jų irgi logika. Aš maniau, kad Europa yra civilizuota šalis. Yeah. Mes esam civilizuoti. Yeah. Ne, jis nes civilizuota šalis, jis esat, blėdė, atsilikėliai. Taip, 100 metų atsilikėliai. Mes esam civilizuota šalis. Ir kad prieš paprastus žmonės nebus naudojama šita. Ko jie siekia? Sako, nu jie siekia, kad jūs išeitumėt į gatves ir kažkaip pareikštumėt. No. Ką mes galim padaryti? Ar čia mūsų valioje yra? Čia politikai. Sen, man jėkinga, kai 100 milijonų žmonių klausia, ką jie gali padaryti prieš 2000 žmonių. Ar ten 7000. Sen, aš tau galiu parodyti video, ką gali padaryti paprasti žmonės. Maidaną gali atsukti 8 metus. Gali padaryti Maidaną. Gali susirinkti molotovo kokteilių, kokteilinę atsidaryti. Gali. Belenka gali padaryti. Ką nori, tai partizanais gali būti. Gali mes tau Lietuvos istoriją parodyti, ką gali paprasti kaimo bernai padaryti. Yeah. Va ką gali padaryti. Jūs kurva nieko nesugebat. Absoliučiai. Niekada gyvenime nesugebat ir nesugebėsit. Pizdin, blė. Pizdin. Ir pizdin protokit jiem.
Fu, blėt, atsipikėlį. Einam pavalgyti, pratėsim šitą. Jo, baigiam, šitą tūlyžį išlėjo. Linksmangai, da. Popcorn, net davam, Trumpą pertrauką tam, kad mes pristatytumėm naują lietuvišką kiną, kuris yra rodomas Apollo kino teatruose. Nauja lietuviška komedija, ko nežino vyrai, matot iš tabloido. Aš pasakysiu taip. Apie ką yra? Sena kaip laikas. Taip. Vyras atsibunda moters kūne. Apsikeičia kūnais, moteris su vyru. Ja. Ir šito išplaukia daug kuriozų. Nu, iš tikrųjų, fantastiška komedija. Šiaip lietuviškas komedijas, aš nesu praleidęs nei vienos. Ne, ne, aš irgi nepraleisiu. Aš net nenormalių komedijų. Importins Unics. Jo. Pajūrė džiazas. Į pliusą ir Oleg, tą. Olegas. Na. Ar koks Olego sapnai? Ne, čia buvo Saša. Su Andreliu, kur su Andreliu filmus. O tu vaidinai, čia buvo Saša? Ne, jisai labai panašus į tą berniuką. Ai, okay, okay. O mes pristatom, ko nežino vyrai, naujas lietuviškas filmas, pagrindiniai aktoriai Vytautas Rumšas jaunestysis ir Rimantė Valiukaitė. Su Rimantė suvaidinęs Aš žvaigždė, jinai buvo mano prodiuserė. Aš vaidinu kaimą policijai su Valiukaitė. Žiauriai organiška aktorė, ne? Daugia, blėt, nebevalgiu, su. Žiūrėk, popkornas, kaip prie manęs padeda, neįmanoma nevalgyti. Yeah. Nu, ir pasakysiu, daugiausiai įtampos jaučiau, būtent su Valiukaitė vadinu. Nes, nu, blėt, žinai, ten vaidini su to Lenku, ar su Timūru, ar su kažkuo. Nu, tipo, gerai, jūs geriau už mane vaidinat, bet aš galiu pasiekti jų, nu, pašokis galiu pasiekti jūs su Valiukaitė, kai vaidinti. Gal, kaš daru šitą? Bevaidinu, kaš ši vaidinu, blėt? Mm. Sėdi žmogus, blėt, kiekvieną žodį, kiekvieną sakinį išjaučia karočią, net ir komedijų darnoj vaidindama. Aš, jo, tai čia kisi. Ir dar improvizuojam. Žinai, kaip improvizuot su geriausia, turbūt, improvizuotoje Lietuvoj, da turi improvizuoti scenai. Jo, jo, jo. Čia ir gražių aktorių irgi turim. Ir gražių aktorių turim šitoje komedijai. Vytautas Rumšas, vienas seksualiausių Lietuvos vyrų. Iš tai vis atėmė vis vedims Lietuvoj. Visas laidas. Jo, viską perėmė. Iškai pykti laikai, ne? Aš visada laikiau atėjo. Jo, jo. Aš irgi. Visada laikiau. Aš ant Baumilo. Aš kažkaip galvoju, kad Baumilo iš manis viską atėmė. Aš irgi manau. Viską. Jeigu ne Baumilo, aš būčiau dar aukščiau. Ja, su manim irgi, man irgi taip atrodo. Ja, o ką apie filmą? O apie patį filmą, ką galiu pasakyti, kad filme vaidina Vytautas Rumšas, Rimantė Valiukaitė, Tomo Vaškevičiūtė, Kirilas Glušajevas, žiūrėjome jo ir trailerį, kaip ir teisingai man tas sakė, kad istorija galbūt tokia, apie kurią mes visi esam pagalvoję, kas būtų, jeigu tu atsidurtų mano kailyje, tai dabar galėsit nukeliauti su savo. Spėkai baigęs filmas. Aš galvoju, kad jisai pasimoko ir pradeda gerbti moteris. Nu, aš sakyčiau, kad moteris supranta, kad visgi yra pranašesnis kad, už jo, vyrus. Jo, moteris supranta, kad vyrai protingesni yra ir pradeda gerbti ir vyrus. Gerbti vyrų nuomonę ir daryti taip, kaip vyrai. Kaip vyrai nori. Aš manau, kad taip baigsi. Klasikinė pabaiga. Jo, ne, moteris pagaliau pabūs tarp vyrų galvoja, blėt, aš nesuprantu, ką jie šneka, jie per protingai šneka. Nes aš kaip būnu su moterim, aš viską suprantu, ką jie sako. Su vyrais aš net ne visų šodžių suprantu. Va, aš manau, klasikinė pabaiga. Nu, eikit į kino teatrą ir pasižiūrėsit, kaip mes baigsis. Mes nuolaidų turim. Taip, filmas, jį reikia žiūrėti būtinai kine. Kine, patys suprantat, yra žymiai smagiau su visa kompanija. Galit pasikviesti visą draugų šoblą pas savęs, nes namie reikia turėti labai didelę sofą, reikia turėti didelį televizorių, čia atvarai. Kino salė juokas geriau sklinda, yra popkornų, yra gėrimų gaiviųjų ir šiaip gauna Gaunasi tokia... Škirpsi. Ir šiaip gaunasi... Škirpsi, ir aš nepagau iškirpsi. Šiaip... Kur pagau, paliksi. Gaunasi tokia pramoga ir mes turime nuolaidos kodą, vėl tie patys, nuolaidos kodas toks ir yra, vėl tie patys, su kurio gausi 30% nuolaidą bilietams į kino filmą, ko nežino vyrai. Nuolaida galioja Apollo kino teatruose Lietuvoje, perkant bilietus Apollo kino teatruose. Internetu juos galite surasti apollokinas.lt. Nuolaida taikoma iki rugsėjo 22 dienos. Ir iki 20
penkių metų. Iki 22 dienos. Iki kiek amžiaus. Nėra cenzų. Gali mano mačiutė eiti, ne? Su 3%. Manau, kad tikrai gali. Gali. Pasirinkus kategoriją, įprastas bilietas. Nuolaidos yra nesumuojamos. Labai didelė nuolaida. Mums atnešė Apollo kino teatras popkornų, saldus belenkaip skanus, štie irgi skanus, geras lietuviškas filmas. Geriausia kino dalis ir yra popkornai. Ir laižiakai. Bandi, kad nors rekreitint namie kino žiūrėjimą tipo per projektorių su popkornais, tas pats ar ne? Nesigavina. Vis tiek kinus kažką turi, ne? Taip. Čia tas pats, kaip atvažiuoja Red Hot Chili Peppers į Žalgirio areną, Ir vis tiek nėra tai faina žiūrėti jūs, kaip važiuoti į Lenkiją kažkur į koncertą, eiti stadioną į skirtingą šalį. Toks turi būti nuotykis, įvykis. Kažkas... Nepamirškim kino, nepamirškim, kaip yra smagu nueiti į filmą, pasižiūrėti. Pažmengti, palaikyti lietuvišką kiną. Kartais, kaip tik, jeigu galva veikia gerai ir tipo labai šarp, tada kaip tik alkoholis gali supisti. Bet, taip. Žinai, kur tipo, bet jeigu prašiau, tad gali, gali jumpstartinti, jo, biškį. Tas alkoholis toks, blėt, jisai... Gali. Žinai, kad alkoholis yra toksai, vat, momentinis dopaminas. Jisai, žinai kur, nu prieš renginį 50, dėl to, žinai, kad nesai, gerti, ir užeini, ir šneki. Ir jau tai pareina, blėt. Babum, atgal į duobę. Su visais dirbtiniais pastatytis kuliantais. Tai dėl to, vat, huiviausia yra, kai pradedi podcastą su alum ir po pirmos dalies salus baigės. Kavos. Tada, blėt, dar 2 valandas. Fuck me, blėt, rolka, stonkas dar čia kažko tykis iš man. Jo, reikia palaikyti, reikia bazą palaikyti. Vat ir pachmielas, kaip yra, vat, dėl to. Tai atsikeli, toks biši, žinai, kur atsikeli ir dar linksmas toksai. Jo, kur bairiai. Jo, jo. Ką tu pasakytų, visą laiką yra kažkoks. Gerklytė užkimus, karočia. Naksytė užgulus. ir turi pusę valandas, jeigu nepradėsi lygint pat savo plytų dėl. Tada niurzga būsiu, tada, viską, tada jo, bus niurzga. Prie ježero net nelysi. Jo, jo, būna kartais. Keliai tą fotkę, kur bybė už šlaunų užsikė. Jo, jo, va, ten lygiai ta situacija. Kas buvo? Ne, kur menžainą dariau, atsimenu. Aha, aš labai gerai atsimenu. Jo. Tai jis ten buvo... pampachmo atsikėlęs buvo. Taip, pampachmo, kur galvojau, kad žiauriai jėkingas. Ir dabar šiaip galvojau. Ir jo. Aš neatsimu. Bet kai pilna iškrinį. Blet, senas. Nes kompromatas toksai yra. Koksai kaip... Nu, sen. Ne, per parą Facebook'e buvo 7000 laikų. Ja. Ta prasme, dabar tais laikais vaikai dėtų... gimti vaikas tiek laikų. Jo, jo, man ir Grybauskai. Mūsų bendras vaikas. ir aš dėčiau. Jodukas. Jodukas. Ir su piešliais paukais garbanom tokiu. Nebūtų 7000. Jodukas. Ja. Su fantazijos LTS užsienukai. Ten jau po kokių 8 valandų užsieniečiai jau į užsienį tą nuotrauką išėjo. Tai Grybauskaitės ir mano vaikas tik Lietuvos teritorijai būtų įdomu. Bledė, aš atsimenu tą vakarėlį labai gerai. Labai gerai. Bet vienas po to... Vienas paskutinių vakarėlis. Vienas pirmųjų senas, pasakyčiau, tai buvo vakarėlį iš tikrųjų gyvenime mano tikrų. Tai po to buvo dar blogiau. Po to buvo blogai, buvo, bet po žinai, to buvo dar blogiau. Ta diena buvo labai bloga. Ta menžaina. Tai menžaina buvo geriausia dalis tos dienos. Po to viskas įvyko tą dieną. Jo, buvo labai... Žinot ką, aš buvau prieš... Jūs tokiais kodais kalbat. Taip, galima viską sakyti. Jeigu sėdi su enigmo šifravimo mašinėlė, kažkas vis tiek visi. Na, būtų pėdų ten po stalų susilėtinėti. Aš telefoną, žinai, pažiūrėkite mano telefoną, kaip aš laikau. Jeigu taip, tai iš rimtųjų. Jeigu užverst, tai reiškia jokau. Patylim. Buvau prieš šitą podcastą, va tik tiesiai atvariau iš akių gydytojas. Mm. Kažkaip, blėt, pradėjo akis perštėti, o aš visada turiu baimę. Man didžiausia baimė yra susipysti regėjimą, taip, nu, kad jau, žinai, jau, tos, nieko nebematai visiškai. Nu, realiai, apakt yra didžiausia baimė, by far. Jau, va, apakt, kojų netekt, blėt, ir ten... Ir kad Lietuvą ketvirtumėt nepatekt. Man rodos, rankų netekt biškį blogiau, negu kojų netekt, aš galvoju. Taip. Rankų netekt blogiau. Nu, aš aišku blogiau. Kojos dar kojos. Taip. Bet su tuo, žinai, aš dar stand-upą galėčiau daryti. Nu, kaip stand-upą? Eju. Relatyvų tokį stand-up. Tai aš pirmą kartą nejau pasakiu gydytoje, kai žiūrėjom
Ray Charles filmas, Jamie Foxx. Po šito, ne, jis taip prigerino. Mes įsijungiam, aš žiūrim su Aisa, nežinom, geras filmas, ten Oscar laimėjo, ir aš žiūriu, ir jam pradėjo pistis rega, ir jis viškai. Taip, mama, aš nieko nebematau, aš sakau, ble, Aisa, išėjau. Ir ta prasme, man pradėjo, man ant tie gliučas, ble, aš nebegalėjau filmą žiūrėti. Ta prasme, aš galvau, man va dabar tas bus. Iškart į taborą, heroiną pirk, ble. Kad monstrai pabėgtų. Jo, jo. Man, pavyzdžiui, atsirado toks dalykas, kur nebūdavo niekada nuo kokių 20 metų, kad ar pavargęs, ar pagiringas, toliau tom dienom prasidėdavo taip, kad žiauriai liejasi man šriftas, vaizdas, tipo, kai esu labai gerai palysės, aš gerai matau. Mm. Bet tik kažkoks dirgiklis, ar nuovargis, ar pachmielas labai pradeda liejasi. Pažiūri Netflixą iš normalaus atstumų ir net titrai liejasi, tipo, aš labai sunkiai skaitau. Ir dabar nuėjau į polikliniką, ir, žinai, sakau, noriu pasitikrinti akis, tipo. Sakau, nu toj, greit patikrinam, davė man tą, žinai, užsidengiu vieną akį, užsidengiu kairę akį. Bet nu nerealiai, matau, taip su tobulai, čia bereikalo paprašiau, dabar žinai gėdos pasidarysiu. Sakau, dabar pakeis kitą, pakeičiu kitą, sen nieko nematau. Tai mano yra dabar kairė akis, aš užsimerkiu, aš net rokelio veido nematau. Su dešinį matau puikiai. Tai kažkoks... Daug prarandi, jeigu rokelio veido nematai. Astigmatizmas. Rokelio reakcija. Rokelio reakcija. Ir yra taip, pavyzdžiui, aš dabar jeigu skrolinu, aš galiu skrolinti tais ant šitos pusės, nes jeigu ant tos pusės skrolinu, nieko nematau. Tai man akinius išrašė, bet aš kaip matau, nenešioju. Tai jūs slėpsi pusę mokesčių. Jo. Tai karočia... Nematau pusės, kad reiks mokėti. Nuvariau prieš du metus, ten išsako, šiaip reiktų akinukų, čia išrašė receptą, blek, šikūro, kas šio, kuliu, očkarikų siūro. Papų, pelėdų, blek, kad su akiniais. Ne, aš susitvarkysiu, žinai, biš dėktinėlės, biš... Mėlynių paės, mėlynių akim, morkų. Morkų pripysi, dar atsistatys. Dabar praėjo du metai, pradėjo akis labai skaudėti, kažkaip valandą pasėdžiu prie PlayStation'o, Ne, mano sesionai būdavo po 8 valandų, dabar po valandus, blėt. Nu, ko čia tau gali būti, to sakė? Įdomu. Blėt. Gal ir tavo kažkokio hobių? Nu, gal ir man tas pats. Galvoju, reikia pasitikrinti. Gal nereikia visų tų side questų vykdyti. Gal nekui tą platiną. Gal nereikia platinas. Ne, žinai kas, aš dabar geiminu naujam kambarį, kur... Nu, tipo, įsirengiau savo verslo kambarį, tai už nugaras yra didžiulis langas per visą sieną ir žinai, kai už nugaras langas prieki telikas, tu matai kiemą, blėt, tu žaidi žaidimą ir tu matai varną. Ką prarandi. Skraido varnas už nugaras, ja. Nes tai kaip veidrodi, matai beveik. Aš visada užsitraukiu žuoldas ir juodam kambarį. Ir savo apilietiną esatį, matai, žinai, už lango gyvenimus vykti. Jo, jo, jo. Ir tu 3-5 metų ant sėdmai išsėdi. Keičias, lapai krist pradeda, pirmas naigis. Jo. Kažkas krosą prabėga, kažkas fonidis. Aistė tokia, man tai tau gimė sūnų. Gerai. Gerai, kol nepraeis gyvenime platinus, tol jis man nesūnų. Tai, karočia, aš užsidengdavau, viską buvo labai juodas kambarys ir labai ryškus telikas. Na, žinai, taip pat didelis telikas ir blestina mano akis. Tik tu uždegino akis, realiai. Jo, realiai, tai mėnesį va taip atruko ir aš supratau, kad blet man akim nuėjau dabar pasitikrint, blet duoda akinis. Tuos visok, žinai, tie tokie akuliorai, blėt, kaip Gustavo. Operacija į Šūriko akinį. Jo. O nebuvo? Sako, gerai matai, jo, sako, pažiūrėk į telefoną, išstraukiu telefą, va toks va telefą. Ta prasme, sueina, viskas, žinai, kai būna, kur du žmonės vienam kambarį ir realiai vienas toks, o kitas normalus. Ja. Tai aš taip daiktus matau. Druskiniukus. Sako, kodėl? Nu, čia sako, smegenis čia taip... mato, žinai, tipo, mano šitas telia, va šita kraštinė 2%, nu, va tokia va, buvo kraštinė, blėt. Okay, derinam tas visus akuliorus tuos ir, blėt, uždeda kažkokį vieną, arba nematau, arba neįna rasti, jo. Gerai, sako, pasėdėk 20 minučių, pažiūrėk, gal akis pripras, blėt. Aš ten buvau pas dantistą, prapisau sustikimą pas dantistą. Pas dantistą, akis tikrai. Jo, sėdžiu, tai sako, Sėdžiu su visu veidu, su Batmano kaukė ir sako, žiūrėk, prisidėk tuos dar akinukų, sėdžiu, blėt. Ir vien vaikai ten, karočiai. Ir dėl ko aš pasakau šitą istoriją. Su kartoninė makyta. Jo, kodėl, kuri gal nėra labai susijęs su pradžia, aš atradau senį naują fetišą savo, seksualinį. Gerai matyt. Ne. Kai su manim, daktari, kur akis tikrinu. Kai su manim šneka, kai su vaiku. Daktaryt, senė. Sistana, aš negaliu, blėt, aš atėjau. Su žirgėliu išsirėtų susėdėję, ne? Viskas tenai,
aš po 10 metų aš blet su pampersais mane bobant leidas, nes ar aš su pampersais. Aš man atsirakino, aš to nesidžiuoju, bet man atsirakino kažką. Zaivis. Bet šunuot, kad atvirauji. Jo, tikrai, labai gerai. Atėjau pasakyti, o ten sen, tu buvai pasakyti, ten viskas vaikam padaryti. Kaip yra gerai, kad... Tu ateini ir staip, ta namuką žiūri ten. Sako, dabar žiūrėk, robotukai nuosite. Jo, čia tai nori, ką aš daryčiau. Ir sen dar tikrai labai graži moteris buvo, žinai, tas irgi prisidėjo. Robotukų daktarytė. Nu, aš ten, prašvietė ten kažką gerai pasodino, atvedė pas tą moteriškę, blėt, mano metų. Ir, blėt, mano metų moteris su manim šneka kaip su vaiku, ir aš ta, Gal, aš gražus berniukas. Aš gerai pasakiau, pasakyk antrą liniją, D, V, K, L, D. Gerai pasakiau, gerai duosi kažką, duosi trylą kažką, aš šaunuolis, ja. Jo, labai gerai, pas tave biškiu. Kur tas klausia, tau geriau šitas? Ar šitą? Nežinau. Ir jis, mano kartą pas tave matosi, saky, kubelis prasiplė. Kubelis prasiplė? Pas man ne tik kubelis prasiplė. Aš šniek panašus nesakiau. Bet aksėdž, blė, senė, ant kiek Freudas daug nesąmonį ir pasakė, bet jis neįlino tą, kad vyras vis tiek sutapatina tą motinišką ir seksualinį biškį vieną suplaką, žinai. Kaip, blėt, man ir robotuką paprašo nosį žiūrėti. Jo, aš žiūrėt, aš galiu žiūrėti 2 valandus. Žiūrėk, aš tik robotuką išlaižyti. Nori aš robotukai nosį išlaižyti. Nori išvalgyti iš tarp. Aš galiu robotuką be kelnių žiūrėtis. Eik tu nach. Aš tak sėdžiu, blėt, what the fuck, blėt. Ir galvoj, ar čia mano dalykas dabar bus? Žinai, kur, nu, nykštys šiknoj... Toks pabandyt buvo smagu, bet toks, nu, ne kiekvienai namų. Ne kiekvienai dienai. Ne kiekvienam namų ūkiui, bet, žinai, taip, plus moterį, bet... Ne, čia kaip su kostimu kiekvieną dieną vaikščia, žinai, nu, taip, dingsta pažiūrėsit. Jo, dingsta. Čia kaip kiekvienam mylui valgyt steiką. No, turi kažką dar sirbyti. Tai negali steiko, kiek pusryčių pietum ir vakarienį. Taip, robotukas irgi taip valgyt. Blet, sen, kaip pavydžio aš tau, iš tikrųjų. Bet aš nežinau, kur dabar toliau eit, blet. Dabar man aistį sakyt. Džiaugs, blet, kad net... Džiaugs, kad... Ne ant vaikų tavęs patraukia, o tave vaikų. Jo, tas gerai, nes atrakint tai, kad tu pedofilas yra labai nenorėjai. Labai nepaim. Aš, jeigu tos, jeigu yra kambarys ten, namas, tegu durs uždarytas būtų to kambarys, aš net nepradarysiu. Jeigu tu ateitum su baltais kėdukais, kaip aš, ateitum su baltais kėdukais ir sakytum, Rolkai, kaip sakyk šitam vat, naktiniam Vilniaus savilyje, aš noriu patalpas, Vaikų popcorn nors, tai. Tenis vis daug pradėl ar tai 8 ryto vaikų laidus vesti. Aš tokį komikų būrelį norėčiau pasidaryti. Bet kai tu eini... bet kai tu pats nori eiti tą būt popcorn dalyvių, čia ir gerai. Čia nieko nėra. Bet dabar man reiks eiti pas blėt gatvės prostitutės už 5 eurų. Su vystiklais, blėt, ir su soskai, sakyt, varmi viešbutį, aš noriu, kad mane būdikai, blėt. Naik į skelbiu.lt yra ten visokių skelbimų, kur ieškau šeimininkės. Mažametis vaikas. 35 metų. Auklė pats, blėt, su pampersu, su soskė. Na, nevagysiu. Dėzė, nu, atskani dėzė, nu, nuogų dėzė. Tik noriu pasakyti, iki 5 turim baig, nes aistą grįžtų, tai... Jo, tai išbarom, gerai. Varom. Aš išbainam į personą. Sorry, jo. Ne, nuoliu būti. Jo. As nuoliu dėzę valgyti. O, ne, nuoliu. Jo, nuoliu dėzę valgyti. Aš nuoliu dėzę valgyti. Ja, nori eiti galima? Dėzę, negalima smėlę. Ne, įsmėlę. Pala, žiūrėk, nu, dėžė, aš tavo noriu dėzę valgyti. Dėžė yra... O nėra, kad tu matai, kaip aistė su koko bendrauja ir pavydi koko? Nėra. Ne, ten jau bestial, ten vėl kiti dalykai. Jo. Ten animagija jau. Bet gerai, aš man ir girdėjau. Taip, vienas bičas ten į dievą personažą dar. Blėt, aš tiek jums gyvūnų pridėjau, kad pist galėtumėt, jūs valgot kur. Jie literaliai visiems 4 vaikšto. Nu, tiek pridėjau, keulės, piskit, blėt, kurio ėdų, blėt.
Visi keturių stovi, blėt, skilinkė. Easy, blėt. Dėl to tas subarzda dievas ir yra geresnis, pranašesnis, nes oškas pisa kažkas. Gerai, tai dabar klausimas. Ką, kaip man tes šitą? Ar bandyt kažkaip pamiršti, bet? Ar eskaluot? Bandyk eskaluot. Bandyk ieškot trigerių dar. Bandyk dabar nueit pas kitą daktarytę. Pas logopedę. Gal pasirodė? Logopedė? Jo, jogopedė. Pas jogopedė? Jo, bet pas jogopedė. Ateisiu į taip šnekėti. Sen, a dabar pabandyk prisiminti, ar tau darželio metu nebuvo jokių interakcijų su seselėm, su kažkuom. Ten. Kaip, pavyzdžiui, man vienas yra įstrigęs. Kaip reikėdavo atnešti, pasilenkti ir pleistriuką klijuodavo ant šiknatskelės, grinai klijuodavo. Tu prasme, pakirneliu ar nuo... Jo, ir po to ant stikliuko. Jo. Ir visi ėjo ir buvo toksai vienas berniuks. Sak, žinai, visi ėjo, nu, iš ries, visi bijo. Nu, žinai, blėt, stovi, visi klasiokai. Visi žiūri. Palau, visi vienam kabinėti. Senit negali uždūti, kaip palauk. Ne, visi klasės, visi kurva. Dar aktų. Man dainuot per muzikos pamoką visi matom, buvo stresas. Dar aktų salė ant seno. Ir visi ėjo, visi negerai. Plungė stadionė, mes 600 vaikų. Ai, ne, ne nu, žodžiu, ir čia ne man buvo, čia Algelių. Čia draugeliai buvo. Draugeliai buvo. Ir viens atėjo, pasilenkė ir prie visos klasės sako, o kap Neriuks gražiai moki šiandien. O Neriuks buvo minkštėjęs. Ir aš galvoju, gal tau irgi pas jogopedę kokie buvo, ar daktai... Kad mokyklai tyčiodavos, bet nuėdavo į paseselį, skaito, koks tu geras berniukas, esi no. koks šaunuolis paselis. Ne, paselis svetišo neturi, kažkaip stresą man kelia, blėt, nes galvoju, kad miris. Žinai, kai esi hipokondriakas, blėt, galvoju, kad viskas vežys. Hipokondriakas. Žinai, kas ir hipokondriakas, koks trečiasis Romos imperijos imperatorius. Ja, trimvirato kurėjus, blėt. Dėl to, kad galvoja, kad labai serga ir jo vardu pavadino hipokondriją. Jo, kai galvoju, kad viskas, dėl ko eini yra vežys, tą seselę prarandu tą. Bet kai nueini, taip, malonu mažai. Kodėl man akytės skauda, kur nėra gyvybį pavojaus. O, gerai. Ir, blėt, taip jau sakai, nu va, viskas tave seselė, va, paims, tave uždės dar to, Aš šit žinot, o viskas mes jau baigiam? Jo, jau sakau, viskas, nu ką, labai malonu. Kada dabar ateit? Gal galiu rytoj? Gal galim iš kart pasiplanuot kitam vizitui. Aš iš tikrųjų to rabatuko net nematčiau, žinokit, man duokit dar kartą. Aš į tavo, aš į jūs akis žiūrėjau. A jūs tėvs gal vagi... Nesvarbu. Ne. Kur žinai, Matelė? Atneši jai pop ir aš nupiešiu piešinuką, bet negražiai. Ne, ką žinu, norėjau antį nupiešti. Negražiai nupiešti. Bet čia jaučiu dėl to, kad blogai... Nežiūrėkit dabar. Čia jaučiu dėl to, kad blogai matau, tai man reikėtų daugiau. Nebandėjai mantelį slėpti žiedo, taip rankalai. Kur čia nesakai. Ir taip, ir tas darbuotas, tipo, akinių tą matuoja, žinai. Koks tarp. Akių wingspaną. Jo, ir uždeda, taip, ir sako, žiūrėk man dabar į akis. Kailėčiau, kad ir visą dieną. Dabar į nosį žiūrėk. Aha. Kur dabar? Dabar man į akis žiūrėk. Man, that was an experience, brat. Gers, aš tikiuosi, jinai žiūri dabar. Ne, aš tikiuosi, kad nieks nežiūri to klinikui dabar. Nes... Kaip klinika vadinasi? Off the record. Iškirps rakės. Santariškai priimamas, blėt, vadinasi. Blėt, aš jen irgi su akim buvo susijęs dalykas, su gelminė susipykom išeidami iš namų. Klasika. Prieš pat podcast'ą. Oi, čia blėt. Jis moments žino, blėt. Bet aš irgi tas moments, kai jo yra podcast'ą. Irgi taip dar. Kažką jo, susipykdu, bet čia toks matyti yra sen. Vakar išvyriau makaronų, pastos su brokoliai, su kinijom ir lašiša. Padariau pilną puodą. Aišku, gelminę sėdė visą po. Ne, aišku, iš vakaro neįdėjau šildytuo, ryte įdėjo gelminę šildytuo, bet aš paprašiau pasišildyti, kad pašildytų prieš.
einant į podcastą pašildė. To, ką papasakyti, atrodo, ir tu nori, kad su tam kaip vaikus. Gelminė man pašildys makajoniukus. Pašildė makajoniukus, paragavau su gedu. Per naktį vadinas stovėjo. Nes gretinėlės padras gal buvo, ne? Su gedu. Aš jau varau, sakau, gelmytė iš... su gedu makajonai. Sakau, dabar būk. Gelmytė, būk gera. Išmesk tos makaronus, kad nesmirdėt gerai. O kodėl tu ne, čia tavo... Nes aš jau į podcast. Tu labai prisirišis prie tų makaronų. Germinė, aš kai grįžtų, aš noriu, kad jų nebūtų. Žinai ką, ir tą podą, nachu, mes tausim. Tai emocijos. Iškratyt pelį. Germinė, aš tavis vieną dalyką prašau. Nieko, nes tavis gyventi prašys. Makaronus išmesk, išnešk maišą, kad aš nematyčiau jų. Prašė prieš gimstant, kad jie nori būti kamuotis. Ir Gelvinė tokia sako, tik pusvalanduką palaikysiu ir tu toks ką pasakėjai? Ką tu pasakai man namuose? Kas tavo namuose? Tai paprašiau, kad ne, išmestu, aš sako, ar galiu į tūliką, nes aš prieš tai tą indelį, kur pajutau, kad sugedžiu. Lašišą reikia atgal į vandenį paleisti. Jo. Ir Gelvinė sako, sako, ar gali į tūliką? Sako, jo, galim. Kažką rengęs girdžiu. Visą masę. Pareinu. Pareinu, bled. Sako, užsikimštų. Kodėl? Sakau, a ne. Sakau, taigi, tu po... Nu, Tai aišku, kad užsikimžu, nes tu visą puodą iškart, tai po biškį reikia. Ten, bet tu supras, kad puodus jai, tai yra kaip man šiam litrų, blėt. Kubilas, blėt. Per ofisą, atsimeni, kur Kevinas sučilė. Tai va, gelminė su paprastu puodu, va taip yra. Su tuo, kur kiaušinėms. Rundeliukų, blėt. Bet dar zaibys, kad iki tų liko donešė. Nu, jinai turi gervę daiktams perkelinę, tokį gegnį, žinai. Ir aš ateinu ir nuleidu vandenį, aš ateinu, gelminė stoju prie tūlikų. Blėt, ką dabar daryt? Nu, sakau, žiūrėk, blėt, žiūrėk ir tikrai pagelbės. Nu, tai reikia kažkaip išimdžinai, man jau podcastą reikia varyti. Ir aš matau... Jis dar neišvaręs, jam reikia varyti, jis dar nieko nepadarė. Tipo, žinai, panai imt kišti tūliką, ten išiminėt, nu, pizda. Jo, matau stresas, jau blėt, jinai kai stresuoja labai daug judesių visokių pradėti. Nereikalingų. Ir nereikalingų, nusisuka. Žinai, galvoja, kad aš jos nematau, o kūno kalba. Supranti, jo. Ir jau matau, atsineša šiukšlių maišą, tipo dės ant rankos. Kaip karvės. Karvė apsivešio. Iš blėt ir jautuką už... kojas ištrauks, aš aišku susinervinau, blėt, sakau, tau reikia čia panikuoti, žinai. O aš paėmiau šūdų valiklį tą, pys, bandau pramušti, tad ištraukiu kurvą, aplipsis visus pastamą, spagečiais gražiais, lašišo, brokoliais. Blėt, nervuoja, žinai. Blėt, sakau, bandžiau dan nuleisti. Dar, iki tiek, nu, žodžiu, jau kur prasideda tas, kur mikrobai gyvena, apačia, iki tos vietos, prisirinka vandens, pizda, gelminė jau ten panikuoja, aš aišku, blėt, sakau, juk nereikia, o tai gerai, kad dabar pasakei, nu, sakau, logika įjungt, taigi, blėt, po mažą gabaliuką, ir dariau tą, kur... Pirma kursis. Gelminė turėjo, tipo, iki šakutę aplink šaukštą apsukti. Su šaukštą. Jo. Nuleidė. Dar pesto. Biškelį, kad suteptų. Tai aš padarėjau, žinai, kaip kaime apsieklintojas, tas, kur yra naujokas koks nors, kur ten pirštinė dedas ir tas, kur plikom rankom. Ir nusimau, į tūliką, tokį, žinai, kur visi šūdai naidėjai. Čikšt, ištraujojas, ištraukiu tuos makaronus, blėt, neleido. Nes tragedija, blėt, sako, čia didelė reikėjo padaryti. Jo, tai va to. Malona buvo? Ką? Malonas jausmas buvo. Ai, ten, blėt, ne pirmas kartas. Aš šis, man atrodo, ne tokių dalykų traukiu. Ne pirmą kartą ranką kilku. Telefą esu traukiu. Esu, žinai, kur bandai nuleisti ką nors tūlikę, bet ne šūdą, kažką kitką.
Nenusileidžia, bet reikia labai greit nuleisti. Nenusileidžia, nenusileidžia, paėmė, įkišė, tada leidi vandenį ir paleidi. Kad... A, okay. Ai, arba gali įkišti. Aš šiaip ger... vienas iš dalykų. Arba kitaip gali įkišti. Kalbate apie prezervatyvus turbūt, ne? Nu gerai, visko. Apie bet ką aš tos masės. Jo. Yra labai geras būdas, jeigu nori kažką nuleisti, kas nenusileidžia, paimt tualetinį popierį, įvynioji. Bet man būna, aš taip darydavau paauglysį su norukom, kai parūkydavau pro langą, tėvai miegodavo, taip let būdavo, kur tą norukos suvynioji, nuleidė, jis sprūsta, blėt, iš to popierį. Čia kaip kamalį palaikyti. Taip, taip. Ir bandai atsistoti ant jo, kur vis tiek pakuoji. Ta vieną noruką 10 minučių vargsi, blėt, įvynioji, dar giliau, blėt, vėl išlenda. Ne, aš esu kažkada vaikystį su rūkymu, žinai, kažkada rūkydau pro langą. Neatsipaldu, kai pro langą, prasmirsta kambarys, gausiu, galvau, genialesnį būdą. Rūkysiu ant kaitlintės atsisėdus. O pas mus būdo didelė kaitlintė, pusė iš to stalo, ir toks didelis gartrūkis. Kas ten kompotus virdavot, bet kažkodė... bakuodavot. Aš nežinau, gal akcija buvo, galvojau. Tuo metu gal buvo šustriausia. bet čia visą Siemens. Jo, nes tėvukas pirko, ar motinas? Tėvukas pirko visą komplektą. Jo, tai aišku, tėvukas, kas brangiausia, pats centri. Ir blėt, ir aš atsėdu ant to, žinai, rūkau, kas fainiai, tai čia darbai, ir neprasmirsiu, dūmai, nieko surkau, rūkau. Pista, įlūžau su visą tą kailintą, visą tą kailintą, visai vienu įlūžau, aš atsiduoju pilną stiklų, kuročią, o jinai ten, aš nežinau, kiek ten tūkstančių turėjo kainuojant, ten labai brangus daiktas. Ir aš sėdžiu, galima įlūžti man, paaiškinti. Tai didelė kailintė, ir aš sėdžiu, nu kiek man 15 metų, aš sėdžiu čia vidury, ir nu taip atsiok visas svoris, Pys ir lūžo, ir taip iš šonų suskilo. Kaitlentės jos tik tai pasikabina ant paties kraščiukų, o jos yra stiklo masė. Tai ten puodus išlaiko, bet jinai minkštas. Bet jeigu ant nežinojai. Ir aš nežinau. Aš tik dabar irgi sužinojau. Ir yra trečiainis, pirmą naktį, 7 ryto visi kelias, jau 6 valandų aš sėdžiu galvoju. Patėvis, kur ten pikčiausias rytas žmogus yra, žinai, ta prasme, dar toks dalykas. Jau čia reikės, ne tu pirkai obolį kurvą. Bet aš sakau, ką aš padariau, aš paėmė, buvo du podai, buvo tokie zepteri, tokie irgi plėniniai, labai dideli. Tai vieną, aš ten specialiai pripurvinau, kad tipo, būtų kaip purvinas, ir tą patį didžiausiai palikau, žinai. Ir tiesiog man atėjo, tipo, ryte, kas čia, blėt, buvo, pliausku, sakau, ne apie mane patikėsi. Mark, intelligence. Sakau, taip su telefonu kalbėjau, sakau, norėjau koldūmį išsivirti, sakau, pripyliau tą podą, biškį per daug vandens pripyliau, sakau, kėliau virš kailindės ir išslydau, sakau, iš rankų paleidau, sakau, kai krito, dievo, blėt, ir sudužo, žinai. Ir man tokia, Plėt, iš kur dabar tą stiklą nuoja užsakyti, čia reikės ir aš toks pizda praslydau, tą prasvį kambarį nuojau. Toks sėdžiu, tai galvoju. Gerai. Jo. Marks pasako istoriją. Plėt, ir toks, kur pasako ir prisidegi. Tu rūkai, ai, ne. Net iš jo apžinai. Nervusnė. Plėt, parūkim. O kodėl smirdu? Nu, blėt, štų streso. Motino, jis duoja, kiek streso supisau, kai lentą. Ir kada čia užsirūkiau. Nu, blėt, tu ne, būtum užsirūks. Na, paskutinis dalykas, ką aš tėvą atsimenu. Šitą kaitlentą buvo. Įjung, gartrūk. Kur... Įjung, ir lipi, žinai. Čia mes įjungi, žinau. Bliat, kokia faina istorija. Aš visą laiką prašau jaunųjų per vestuvės arba jaunųjų svečių, kad papasakot tokias, kokias nors istorijas, žinai. Kur tėvam prisirbė kažką yra? Ką? Kaip, tipo... Nu jo. Tėvai niekad nežinojo. Ko, tėvai niekad nežinojo, dabar yra jūsų vestuvės, galit papasakot, žinai, prie tėvų. Lemas, ir... mamai jau čia nesu dar pasakęs, kaip iš tikrųjų buvo. Šiaip, reikia, ne? Jis prisipažint, kad nors apai. Jeigu žiūri. Bled. Nes... Atsius, iš tavo mamos, nu, tipo, yra kas žiūri podcastą, kad galėtų tavo mamai nusiųsti. Gal, mano mama daug žmonių pažįsta. Tai, kas žiūrė, ne? Nėra, kad, pavyzdžiui, nu, mano irgi labai skirtingos paauglystės buvo, kaip ir tavo su Marku, pavyzdžiui, nes aš tai, nu, pas man nebuvo tokių daiktų namie, kad aš tiek žalos galėčiau padaryti. Aš daugias esu už 3 litų ten nukirpęs laidą feno. Aš esu supisas tų keramikinių namukų, kur žvakė įdedė į vidą, žinai, ir taip pasikvieti kokį draugelį ir buvo siena, biški vietos buvo ir mes kamaliuką tenisą mėtydom ir taip pagauni mėtį, nu ir žinai, įsižaidė, pradėdė pranūkti. Aš jau pasidalint. O blėt, pas mus ten atrodo muziejai. Buvo metas. Viskas iš stiklo, blėt. Keramikas, stiklo, blėt, nes vienas dirba... Ir džiavintos gėlės, blėt. Jo, panevžia stiklį dirba. Turėjom dovanų, blėt, vienas. Aukštaitės keramikoje kitus, blėt. Visi kakaliai dirba duštančio. UAB dužuva, blėt. Sandaikščiai kinietiškai.
Bet pas mane, kad aš padaryčiau 5000 litų žalos, aš turėčiau visą virtuvę sudeginti. Būtą tu turėtum savo namą. Bet suprantys, motinai, motinai, ne tame esmė, kiek žalos padarai, esmė, kad tu, blėt, kažką... Kad, darina, kad tu padarai. Kad tu smaginai. Jo, jo, jo. Aš vakar dėl to ant savo vaikų reikėjau. Kad tu, gali, būdamas 13 metų, nepriėmė sprendimo, kur saugia žmogus priimtų. Žinai, tipo, pyksta, kad 13 metys padarė tai, ką saugia žmogus nepadarytų. Jo, jo. Kaip tu toks durnas esi? Kyla, blėt, ant kampas toks, kur ten apsuk, padėk. Ne, blėt, kaminą nuskėlė. Tai kaminas buvo kertinė dalis. Va to namuko kaminas buvo laikė šitą būtą, blėt. Čia ateidavo ir pirmiausia tą kaminą pažiūrėdavo. Vas jo. Šitas, čia kaip per Big Lebowski, kur tą kilimą nupiso. It tied the room together. Tai tas namukas, blėt, surišo visą kambarį, nakui. Į vieną vientisą visumą. Ir tu man... Būtent tas. Aš esu sudaužęs vieną labai brangų daiktą, bet gal ne tiek finansiškai spėkit, koks dalykas buvo. Kokia tėvo padarytas... Ne, nu gerai, paveiksla. Ne, ne paveiksla, bet su menu susiję. Tai tėvo kažkas svarbus. Ne, ne tėvo, ir tėvo, ir mamos. Vestuvinė dovanota tėvų dovanota jiems krištolinė vaza. Supisau su klasiokais, mėtydams kamoliuką. Jo, jo. Va, klasika, kol darbena. Jo, jo, jo. Yra pizda. Mes turėjome Žeikėse, buvo standartinis būtis, devinaukščio išplanavimas, kur įeini, po kairę vonę tūlikas, virtuvė, vienas kambarys, kits kambarys, trečias kambarys, ne? Tai pas mus buvo išgriovęs tėtis, buvo arkas, taip, išgriovęs sienas, tokios erdvės buvo achujenas, ir iš saliono, buvo didelis kambarys salione, ir buvo pakabinta, nežinau, tokių anksčiau nebūdavo, žinai, kur yra tas liustras prie lubų, nu, tie tokie palubėjai ant sienos kabinas, nu, toks, žinai, kur, bliukšis, jo, jo. Nu, kur šviečia. Ja. Ir tas stiklas išsiimdavo, ir būdavo toksai kaip pusė lanko kašis. Reikėjo galvoti prieš perkant. Pats prašos. Ten stiklą išimi, pusę lanko, popieriukas, suvinioji pleistrą, apklijuoji, viskas, nahu, rinuką, dvim vieną, blėt, ką. Bet ką, karalių. Bet ką, ten pizda, loždavom, belenkiek. Nu ir aišku, blėt, kažkokį ten, sugalvojom figūrinį žaidimą. Figūrinį. Su įsibėgė. Kur nuo sienos atsisi. Jo, jo, jo. Seni. Ir žinai, kur yra tie, būdo komplektai. Sofa, kur pasikelia iš, bet tos sofos tokios, kur su bordiniu, tamsiai, kažkokiom linijom, toks gobalenas, tos ale prabangios 2000-ųjų sofo, žinai, kur yra sofa išsilankstanti ir tada yra dar du foteliai. Bet tokie aukšti su tokiom atkaltėm. Komplektas. Ir jie ant ratukų. Ten, kur pusbratans miegodavo visą laiką, kai atvažiuodavo į svečius, ant tų sustumtų pufiką per vidurį pastato iš to paties ir tada du fotelis. Tai seni, jie būdavo visi su ratukais. Tie foteliai. Yeah. Tai aišku, na... Atsispirti. Kaip nepagalvau, ką fotelį su ratukai. Į tą, na. Tas į sekciją, iš sekcijos vaza krištolinė, bam, ir krištolas kaip pisa. Kaip deimantai padėra, ne? Jo, kaip grūdintis stiklas. Na. Aš net pajaučiau tą baimę. Bet tu jaučiu, žinai, kur tu tuo metu sėdi namuose? Tu tuo metu sėdi namuose, kaip Henrikas. Su draugeliu buvai hatui dviese? Jo, jo. Tu sėdi tuo metu namuose, lauki tėvų, kaip Henrikas, daktaras, paskutinio teismo savo, žinai, toks, žinai, kad jeigu grįžti tėvai dabar, tai realiai visam gyvenimui sėsi. Jau, taip, jau... Ką pasakai tada draugui, nu gal tu varyk. Ne. Tu, žinai, tu galvoji, aš man atrodo už 12 valandų nebebus gyvo. Jo, jo, jo. Ne, aš nežinau, ar sulauks. Reinigėlės uostai. Žinot, skinės vainikė, paskutinis vainik. Žinot, kas kujaviausia? Žinot, kas kujaviausia, kad aš nesupratau, kaip ir rusai dabar nesupranta, ant kiek man pizda dar bus. Sudaužiau, nu galvojau kažkokį stiklą, žinai. Čia, blė, čia toks simbolis, o tėvai simbolis mėgsta. Jo, reiškia... tai aš paprašiau, ar turi, sakau, davai padėk man surinkti visus stiklus.
Silvestrą ant lovos pasodinom, kad nevaikščiotų, žinai, kur nuo to sofos. Kiek tu metų buvo, maždaug? Nu, ką žinau, 10. 10 tau tik buvo? Aš jau galvau biškį. Ai, aš gautų biškį jau vyresnėlį, 16. Ne, 16 aš jau nebežaizdavau kažkų. Bet ir Silvestras jaučiu suprato, tau pizda. Silvis, jo, Silvis tai... Silvis ant šo. Paskutinė valanda su broliu. Silvis dar šnekėt nelabai mokė, dviejų metukų. Bet jau majavot. Nu jo, jo. Bet mes surinkom stiklus. Nes buvo keliminė danga namuose, surinkam stiklus, išsiurbliavom ir pabaigėm dar partiją. Tada pravažiavo mano tėvai, mama man atrodo grįžo. Kokia vaza? Ir aš sakau, sudaužiau kažkokią vazą, sakau, ne, ar Silvestrą gal apkaltinu, man atrodo, kad sakiau, kad Silvestras stūmė fotelį ir sudaužė. Jis nemoka, po viską gali. Jo, kalbėti nemoka. Ir mano mamą. Blet. Sanšono guli vaisai. Kokį vazą, kokį vazą. Kaip kalėjim, aš miegoju. Aš miegoju. Jo. Jo, jo. Jo, jo. Jo, jo. Tokį gerą išriešą. Jo, jo, jo. Jo. Šaš. Silvestras kaip per šaradas toks, žinai, rodo. Du žodžiai, du žodžiai. Jo, jo. Visą vazą. Taip. Visą vazą. Aha. Jo. Ne, ne. Ja. Kamolys. Skamba kaip. Negalima. Skamba kaip. Ai, ne, žinai, kad Silvis pradeda rodyt. Jisai rodo vazų dinastiją. Ne, ne, paprašiau Silvį rodyk. Vazas, nežinai, kas yra. Tai kitie bajorai Lietuvos Lenkijos. Ok, kitaip. Gerai, žinau, pamirš. Žalgiris. Gerai, žiūrėjai. Aš, gerai, galiu perimti. Galiu perimti, nes tu neatsidrodai. Vazų dinastija. Pasadoblis, bučkis. Ai, princesė, karalienė, kunigai. Negalima kalbėti, negalima. Stumės, Mes turime žodžius vestuvės. Kas vestuvės? Jo. Kas vestuvinė vaza? Sudaužė vestuvinė. Jo. Man tas ne tai buvo, iš vis ne tai žodžiai. Blet, mane atpizdė. O kad jūs suprastu... Pizdė tave? Senė, man... Jo, tėvuks. Žiūrėkit. Tam, kad suprastumėt, mano tėvai žiauriai jauni žmonės. Kai aš buvau 8 nu, metų... Jam po 28 mūsų buvo. Mamai buvo 26 metų. Kaip tau, blet. Na. Aš buvau antro. Tai Markus turėtų aš pirmoką vaiką. Tai būčiau atlupęs aš to vaiką. Supranti, jeigu... Dėkis pirštin. Žinot, lapkės laikyk. Mane auklėjo kaip juoduką hūdė. Ta prasme, ką juodukai pasaka, kaip ten, tipo, blėdį išmušė iš manis visus velnius. Aš LNK vertimą taiko, kad nereikėtų, žinai. Išmušė, tai vat, mane taip auklėdavo. Biški kas... Aš buvau, tipo, jau... Ai, tu galvoji, man tai gerai. Tai koks yra, pavyzdžiui, tavo žiūriausias smurto prodrugis tėvų į tave? Nes aš turiu iš mamos du tokius labai stiprus, jį gali papasakoti. Blet, o jums muždavo ar ne muždavo? Man yra, aš gal pradėsiu. Padarom pertraukėlę gal ir tada. Padarome pertraukėlę tam, kad pristatytume mūsų vėl sugrįžusį klasioką į šitą mūsų podcastą. Tai yra Pro 7 valikliai ir valymo priemonės, kurie yra tikrai pats geriausi Lietuvoje, galiu drąsiai tą pasakyti. Kai mes pradėjo remti Pro 7, pradėjom naudoti mūsų namų ūkį, valytas, tvarkytas nebe. Tvarkytojas atėjant, sako, man čia nebereikia šeit. Aš nežinau, ko iš mani kviečiat. Taip. Čia kaip įžeidimus. Taip. Taigi yra Pro 7, viską padaro. Ir iš tikrųjų Pro 7 siūlo jums dabar įsigyti turbo trejetą, puolamąjį trejetą. Tai yra rinkinys su geriausiais valikliai Super Cleaneris, Amecidas ir Oven & Grill putų cleaneris. Šitas išvalo viską, Super Cleaneris, nuo vaikiškų pripeckeliojimų ant sofos, visų paviršių atnaujinimas, nuspardimus, visokias gumas, batus aš valau baltus su šituo,
tai neišgraužia, nepadaro dėmėm, jeigu iš karto nuvalai, tikrai fantastiškas dalykas. Amecidas yra nukalkintojas, vonios, kriauklės, plitelėm, tarpukams visokiems, visas kriauklės, visas kalkės. Šlikštynės. Visas šlikštynės, jo, nuojama labai greitai, nuvarva ir tik tai neįkvėpkit jo, nes toksai turi aitrų kvapą. Nu ir tikrai vienas stipriausių riebalo, prikepusio riebalo nuėmėjų, šiaip matytų pasaulyje, tai yra oven cleaneris. Apipruškėt savo groteles ar, pavyzdžiui, gartraukio grotas, kur yra daug riebalų susikaupusių. Yeah. Apipruškėt. Jeigu nuo tėvų pasislėpė rūkot. Rūkot pasilėpė. jo, tai pravalykit dar, kad kvapą nelikt. Būtent viską išėmė, žinok, tikrai. Mantelė, o tu sąžiningai, jeigu, tarkim, nu, turi tą rinkinį, vienas kažkuris baigės, naudoji vieną dalyką kitai funkcijai. Pavyzdžiui, jeigu dulkiam reikia valyti, oven grill cleaner naudoji. Ne, jis labai stiprus, labai stipri chemija, labai greitai išgraužia. Aš galvau sakysi, kad galima naudoti. Ne, super cleanerį tu gali visur naudoti. Su super cleanerį tu gali ir riebalus valyti ir viską, bet šitai specializuoti. Aš esu dulkis su riebalintu Ne kartą, blėt, ne kartą valiau. Ir va, gyvus dar. Gyvus veik. Gyvus veik. Su augliu. Visiškai, aš tik su kairą nosios pusę nieko neužuodžiu. Ir akim nebematau, ištakums. Pasakiu gydytą reikia. Tai žodžiu. Tai dabar įsigiję šitą rinkinį iš pro7.lt gaunate ir stiklų ir veidrodžių valiklį, kuris nepalika švarelių jokių, gražiai nusivalo, nusiema, nuriebalina stiklą ir padaro jį blizgančiu lyg naujų. Yra dvi naujienas, Mantelė. Ok, važiuojam su naujienu. Viena iš jų naujiena yra naujas kvapas, jis vadinas special kvapas. Šitas, dar nebandėm. Yeah. Jisai ant tie geras, kad jis jau pakilo į top sellers pro 7. Pirmai buvo vinoginis toks. Jo, tokį vaisių tokie. Vinoginė, ne? Jo, labai siūlom pabandyti. Antra naujiena. Kaune atsidaro naujas pro 7 taškas. Jonavos gatvė, Jonavos 60, Riverside Mall. Tai jeigu norit, nenorit nepasitikinti internetu, kas yra kvailas. Arba dirbat muitinį ir neturit kreditkės arba debetinės kortelės, tik tai kešu, eikite į fizinę parduotuvę. Jau tai yra atsidaris penkta per pastaruosius metus parduotuvė, reiškia verslas fucking klesti kaip turi klesti, būti. Tikrai. Jo, kas, tai dėl to vardą savo siet su klestinčiu brandu nėra blogai. 17 dieną atsidaro Kaune, tai šį savaitgalį apsiperkant ten jūs gausite 20% nuolaidą. Baigėsi čempas ir iškart kitą dieną atsidaro. 18 baigėsi čempas. 16 baigėsi, man atrodo. 18 sekmanį. Jo? Čempionatą. Rokeli, tu ką šio? Fanatas. Tikrai ne 17 dienas. Gerai, sekmadienį baigės. Gerai, 17. Pirkdami šituos dalykus, pas mus gaunate didelę nuolaidą. Jums reikia panaudoti kodą VTP122, kaip yra mūsų podcasto numeris. Ir nuolaida, dabar įsigyja rinkinį, jo, įsigyja šitą rinkinį, gaunate valiklį dovanų. Jeigu įsigysite po rugsėjo 19 dienos, panaudoja tą patį kodą, rinkinį negausit, bet gausit 10% nuolaidą. Taip, kad kuo greičiau dabar išgirdę podcastą pasistabdot, išsisakot savo valymo priemonių, vis tiek vakarus leidžiate namuose, tai namų turi būti švarus. Ką aš ir norėjau pasakyti, pas mane super cleaners greit baigės, nu nes visur naudoji, tad lieka glass and mirror ir tada vis tiek oda visą valus ištyjo. Nes stiklą rečiau valai, jo visada lieka daugiau ir tada valai. PlayStation valai su glass mirror, indus plauni. Logs, jis nėrėbali. Pasikvėp, pažas, pasikvėp. Nerekomenduojam šitą daryti. Prieš jeigu baigės atsinaujinkit geriau, jo, nebūkit kaip aš, nusipirkit naują, bret. Tai va, pasakėm viską, vėl tie patys, dabar pirkdami gaunate dovanų. Pirkdami super rinkinį gaunate dovanų, naujas kvapas, išbandykite jį, Kaune atsidaro parduotuvę, ten bus 20% nuolaida atsidarimo dienos proga, o jeigu po rugsėjo 19 pirksit su mūsų nuolaidos kodu, tai gausite 10% nuolaidą. Kodas VTP122. Aha, o po rugsėjo 19 kodas yra vėl tie patys. Tai va. Daug informacijos šiandien.
Bet verta įsidėmėti, atsisuksit, pasikartosit ir apsprekinsit. Švarių namų. Nice. Aš vėl pasimsiu šitą. Aš vėl pasimsiu, vėl turėsiu įsukuo stiklį. Bet tu supranti, kad... 30 šitų turi ir šitą vieną. Tu supranti, kad jis iš stiklinių geri pas mane, tu jos su oven grill. Tu neplauni jų. Ne, aš pripurškiu su servetėlį ir viskas. Na, aš klau. Pagerėjo. Jaučias, ane? Man dėl to švinus biš. Krytis. Mušimai. Jo. Tai aš turiu dvi istorijas, jo. Tai važiuojam. Ai, važiuojam. Pala, aš dabar klausiu, Mantelį tai muždavo, lupdavo? Ne, mano motina. Bet patėviai tai lupdavo? Ne. Kiek jėmė lupdavo? Kažkas lupdavo, blėt. Mano mama buvo užbrėžus ribą. Jokio fizinio nieko. Jeigu būtų bent vienas patėvis, man kažką padaris, būtų... Atgal į panevežį keramiką. Būtų reikėti, ne, šito ne, bet čia yra ir plius ir minusas. Yra ir plius ir minusas, nes aš žiauriai, aš negaliu pakęsti verbalinės konfrontacijos. Jeigu kažkas ginčias, aš turiu išeiti iš kambario, nes dažnai, nu, rėkdavo, nu, jeigu mama negali mušti, tai rėki, žinai. Tai plius mano motina, nu, tipo, didžiąją dalį vis tiek dviesi augam. Mane augino viena mama, tai jinai grįždavo iš darbo senio, ten, žinai, blė, dirba su žmonėm, priminėja, ten šneka su renom žmonėm, tie žmonės ateina savo emocijom, jinai grįžta, blė, žinai, neturi ko įsilieti ir aš, blė, sėdžiu vien, namukas sudaužys, blė, žinai. Nu, tai, tipo, tiesiog, blė, ką nors bandai eit ant grandinę, nu ką nors, taip, tai nuėk man, tai atras man, atneš žirklis iš virtuvės, nuėk, ieškai žirklių ir nerandi, ir blėt, dabar aš turiu 20 sekundžių, jeigu nerasi žirklių, jau prasidės, žinai, tai, tu žirklių nerandi, bet tas persinešė man dabar, ta prasme, jeigu nori pažiūrėti, kaip aš, blėt, sugriūnu, tai tiesiog parduotuviai, kai vaikštų su sąrašiukų produktu, ten, blėt, atsto reikia. Kur atstas, nėra atstas, blėt, nėra atstas, ta prasme, pizda kaip persinešė. Krentė ant žemės vartaliojus, pradėsiu kojom dukį. Aš šiandien išparduoju. Smegenys išskiria tas pačias hormonus. Iki dabar, man jeigu, tarkim, Aistė surašo, ką reikia nupirkti parduotuviai, aš padarau vieną ratą po parduotuvę, nu va tą gyvatėlę, ko neradau, tas lieka parduotuvė. Ta prasme, aš antrą kartą nebegrįšiu, nes man vaikščiot... Kaip minų laukas, ne, antrą kartą pačiu keliu vis tiek galiu užmėti. Jeigu aš praėjau ir neradau to dalyko, viskas, I'm done. Aš grįšiu, sakysiu, Aistė, šiandien sribos nebus, nes atstą nepaėmėjau, blėt, nu, nezietiška ten sriba jau kokia. Aš nuvarysiu, aš persirestartuosiu, aš rytoj nuvarysiu antrą kartą, pabandysiu antrą kartą. Ta prasme, man tas išsik, tai aš nesu visiškai prieš minimal smurtą su savo vaiku. Tėvai vis tiek, aišku, ten nereikia blėt su... Aš nesu prieš smurtą iki 2004 metų. Nuo 2004-2005 manau, kad jau nebegalim smurtauti prie vaikus. Pasikite laiką. Aš manau, kad mes dar, kad gaudavom pizdį, nu, yra neišvengiamas dalykas. Ta prasme, mes kultūriškai esam... Mes esam ta karta, kuri... Pavyzdžiui, mano šeima buvo ne kažkokie ten inteligentai, žinai, kur mokslus pabaigė. Labai. Tiesiog iš paprastos šeimos ten taip, seneliai buvo ištremti ir panašiai viskas normalus žmonės, bet aš manau, kad mūsų kartos, tas, kad mūsų muždavo, tai reikia atleisti tėvams. Aš nepykstu ant mamos, man tai manęs nebūtų lūpė, aš nežinau, kas būčiau užaugęs, ta prasme, man reikėdavo palūpę. Jie nemokėjo kitaip, jie neturėjo informacijos. Dabar tu, blėt, gali... Positive reinforcement. Nes mano mama irgi buvo manęs jūs laukia 20 metų, buvo skatinko. Nu, tai, nu, labai... Mes uždaugom zaibyti manėm. Jo, mes uždaugom geri žmonės. Aš tik tai fetišą turi, blėt, kad manėm, kad nepažįstamą tėtą šnekėtų su manėm kaip su vaiku. Tave lūpdo? Blėt, vieną dėl vieną labai jaučiu kaltę, nes aš išpaišiau su markeriu į baltą šaldytuvą. Na, ir apkaltinau savo sesę ir sesė pizdy gavo, nes mama patikėjo manim, tipo, ir sesė supizdino, tai aš iki dabar šitą akšinį nešiojau. O tai sesė, tu sesė bendrauja? Viskas labai gerai, bet žinai, čia iš vaikystės ta kaltė tokia likus. Aš bet žinai, kur sesės pizdino. Viktorai, aš vis dar pykstu. Viktorai, aš tau vis dar neatleidu.
Žinai, kur paimtum, kur paimtum Viktoro nuotrauką, kiek tau metų buvo tada maždaug? Ha, buvo man kokie 6, sesiai 5. Ai. Seni, kur paimtum Viktoro vaikystės, nu, prieš tą įvykį dar, paskutinę darytą nuotrauką, žiūrėtum, ne tas vaikas, jam nasielvartą, žinai, kaip veido bruožai pasiekti. Akidobės pagilėjo tiesiog. Viktoras niekad nebesižipsojo. Nu, jo, nu, aš laik... kaip Obama po kadencijos, taip pilki plaukai paliko, žinai, tokį raukšlę šalis. Viktoras kokių po 4 metų, blėt, mentai įsiveržė, karočio. Į pasi į chatą, rodik, blėt, savo tas spintas duris. Viktoras dar, blėt, žiūri, koks kilogramas. Čia ne mano, koks jis. Sėsis. Ne. Pats tavo. Užstringa, kai... Blėt, jo, man tai yra buvo, kad du mamos jau, buvo protrukiai, tai vieną kartą fingalą man įstačius iš kumščių, tiesiog, bet tokį gerą, bet tokį gerą pataikį. Sistra ar mama? Mama, man, bet tokį gerą pataikį, žino, kad dabar sigrimtai, nes buvo atradęs, atsirado elektroniniai dienynai ir atradau tokį hacką, kad gali ten, tipo, su inspektin, ten per Google Chrome dešinį klavišą paspaudyti, ten kažką ir gali pakeisti, tipo, to skaičius, toj lentelį, žinai. Ir aš pasidarydavau ten, blėt, N-raidę sutrindavau, ten dvojkės, įsirašai aštunkių, devintukų, dešimkių nerašydavau, nes, tipo, kad neprigautų. Nes, ir tipo, jungiu pažymius, ten duodu į tą komponę, atsisėdė. Markai, aš duosiu pabildapinam. Ir žinai, kur skrolina pažymių lapą, o dešimtukai vietoj. Pažymėjim. Užklijuot ant ekrano. Tie dešimtukai tiesiog vietoj ekranistų. Ne, tai buvo panašiai. Bala, kodėl tai? Tai buvo panašiai, nes ne, tipo, vieną kartą pažiūrėjau viskas gerai, antrą kartą pažiūrėjau kokį trečią, kitą kartą. Blėt, pradėjau suprast, kad negali taip gerai viskas būt. Jo, ir... Nesi toks. Toks gudras. Aš sėdžiu tiesiog tyliu, žinai, sėdžiu, laukiu, ne, taip, žiūriu. Paėmėsiu pelyti ir tiesiog paspaudė tą prasukt savaitį į priekį, žinai. Taip atsirefrežinau, būtų labis, bom, ten viskas raudona, raikės poikė. Aš toks sėdžiu. Eksina. Ir taip iš tos pusės nesėdėjo, aš... Skuik tu nauj, ramiau, bet... Ir atsibūt. Ne panašiai, ką pasaulis pamatys, kai rusai iš Ukrainos pasitrauks, žinai, nes dabar... Jo. Ir nai tokia, tada tokia išėjo iš kamerą ir aš pasižiūrėjau į veidrodį. Jau bėlė koks finčikas. Jo, bet išsivis... Žinai, blėt, nai atrodo, kad treniruotas žmogus buvo, nai tapsinai iš svorio centro viską pasukai, taip. Ir mama tokia išeina iš kamerą ir iš shadow box. Jo. Ta. Ir tas finčikas man išriškėjo, žinai, ir tada su mama dviesi atsisėdom ir galvojom, atmaskė mokyklui, ką aš sakysiu, kad ne jinai mane supizdino. Ir tada už tai jinai mane nusiežė į Akropolį ir apipirko rūbai stipriai. Daits. Ir tada jo, varėm jakarą, apipirko. Tai pajautė manelę kaltę. Iš karto tik prašė po to ir jo, tai suvalom atmaskės. Bet senent įtampas, mamelė, tavo. Ir po to buvo vieną kartą jo, kur ten su patėviu, gal, blėt, čia mama gal pyska, net paskui. Poh, niekas nežiūrė. Patėvi istoriją, niekas nežiūrė. Vaikų blevys. Ir ten su patėviu spykus, ten dar kažkas stresas, ten svečiai turi, ten namuos, ten batvarkė, žinai, ten mamai visi blogiausi dalykai. Ir aš dar blėt kaip sesė, ten išerizinu, ir ta sesė, ten pradeda klikti, rėkti, ir kažką ten... O sesė išerizinai davi žaislai burną ir tamyti. Ne, kažką aš ten, žinai, Sėsi dviejų metukų nuo sekcijos pasiimdavo, ką norėdavo, iš tiek ištreniravus buvo. Ir tas sėsi, nu, tipo, blėt, neatsink sėsis kažką, ir aš ten sakau, kažką ten atsišau dar mamą, jinai pribėgo gaudė mane. Tik. Ir man kažkaip užmot su tą šakutę laikį ir pist, su šakutį į koją, kruočiu. Tau? Jo. Ir aš tą šakutę taip išsitraukiau, grinai. Rimtai? Per filmą, jo, tiesiog man tie gal susmygo. Tai mam pabėdės. Jo. Tai tada... Tu gaudai. Bet čia buvo paskutinis. Bet kaip buvo paskutinis. Aš suvaizduoju, kad... Bet man įnaudinu, aš po to vieno žemį Akropolį ir aš vieną prisipirkau dalykų, kur aš po to jau toks mamą, kur erziu. Nenori? Užmesk vieną, nenori? Bet jo atsidengis. Jo toks prie mamos. Duod, pirmą bankę duod. Pirmą bankę aš tau duod. Bet kas po to bus, jau nesako. Po to į Akropolį, kai esi tačiau. O nenori su mamelį Jungle King'u. Dabar išsiaiškiai. Ne, mamelė kieta, kažkada ir pat. Tavo mama to, kur daiktus
panaudoto, kur kopėčias išsitrauktų iš paringo, žinai. Ne, bet dabar viskas gerai čia. Aš sakau, kad jaunų tėvų vaikai, kurie buvo mušami, visai gerai jiems susiklosti gyvenimus susiklostis, nes jeigu išlieka geri santykiai su tėvais. O mano su mama šiaip yra tobulis. Man irgi, mano nerealus. Su tėvais yra achujeniausi santykiai. Mano dabar jaučiu geriausiai per gyvenimą. Ja. Mano mama yra geriausia draugė ever, tipo, kur nėra geresnių santykiai. Taip gal nesakyčiau, bet... Bet atrodo, bet skamba, kad aš priverstas būčiau sakyti, atvirkščiai yra, kad... Skambanamas kiekvieną dieną. Aš atsimenu, aš ne, pliuchą esu gavęs. Nėra, kad tau paduoda šakutį ir toks, aš su šaukštu man. Esi gavęs. Jas, atvarėm, gal buvo man 16 metų, atvarėm į Vilnių pas pusbratkį. Ir, tipo, nu, aš su pusbratkį ir jo draugelį svarau, ir o mamą ten su savo sistra. Nu, smau, tad, kažkur išvarė, tipo, ir vaikšnėm, ir tada dar Vilniuje dar kiosko selaus galėjai nuspirti. Tipo, prieimi prie kiosko ir tiesiog kioskelau. Ir turi vieną cigaretę dar galėjai pasimti, kur reikia. Jo, ir tipo, pirko, jie sako, nori tu, žinai, 16 metų, kažk, lohas, kurios, jam 19 gal, žinai, tipo, glėšas pusbrūdį, lus neišgeria. Ir pisau, alaus vieną, žinai, nu ir, žinai, 16 metų, kuris nelabai geris yra. Nuo dviejų laus pizdavo. Varnėjom, po tą Vilnią travi. Grįžom, blėt, ir viskas normaliai, žinai. Motin grįžt, girtus esi. Sako, aš nes, ir jinai dar buvo išgėrus. Tai čia tas irgi, dar, nes irgi susėsi, žinai, nuvarė kažkur išgėrė. Susėsi dar. Jo, ir aš ten sėpiu. Pats susėsi gėri. Ir aš, blėt, tikrai, aš, blėt, nu, tas gal buvo užkilęs tas girtumas, bet mes gal 3-4 valandas vaikščiam po Vilnių, žinai, grįžo, aš jau, nu, tipo, normaliai šnekėjau, bet, žinai, motinai... Tu mamai iš KGB ir... Nu, tu, blėt, 0,01 pajauti ant vaiko, blėt, žinai, kad jis biškį kažką ne taip padėjo, kažką paėmė. Ir... Kaip ir mes ant jų. Jo, ant tėvų. Užtenka, tu iški kažką, skambina jau iškart suprant, kad įpis. O tu išgirsi? Jo, per telę, tu išgirsi. Ne, taip, šitai. Kodėl tu ką? Užėjo virgų. Nu, buvo virgų žiais. A tu čia mane komandovus. A tu čia kas čia, kas čia toks esi? Pala, mami. Ne dėl to skambinu. Jo, aš ten valgau, karočiu, valgau žuvį pasmigiau. Prie bendro stalo valgom, pasmigiau žuvį ir, nu, iškrito žuvis. Ble, ateik čia. Bet girt sėsi, ne, aš negirt. Žinai, tas toks, žinai, jas, blėt, jaki, vis. Blėt, įdė jaki, bet. Motinas, blėt, jas pistų čia, kur nors, ne, pačiau, blėt, su keturiais pirštais, su to, blėt, tarai, blėt, ne vaidink, kad verki, aš tu stoviu ir aš nebėgu, blėt. Ne, žinai, aš nebeatsimenu, ką jis ten sakė, bet tipo labai griežtas girtas, skandė. Girtas buvo, dėl to neatsimenu. Jis komedis, kurvo. Aš esu taip sėdėjęs paauglys ant lovos, taip va. Ir man galvo taip va, tai buvo. Kujerina, ne? Lepkiai. Pėvus lempa taip jėgs. Kur babkės užkasė? Ne, Po kokių 5 smūgų tėvus įeika. Nu, blėt, baik. Nu, ne. Blėt, pabaik. Eiksi, na, rimtai. Rifino motina, ne? Bet aš vapšį nejaučiu. Bet aš jį pats kalbu, žinai. Tai aš dar nepabaigau pas kitą dieną. Taipo, nu, žinai, ne, motina, nu, šiaip jau tikrai... Jūsų nedaužydavo? Aš toj papasakos apie dieną. Jo, spėsim visi pakalbėti. Jo, tu irgi turi istoriją. Jo. Nes nutilai kažkaip atrodo, jo apie smurtą nekam. Taip grįžo į savo gyvenimą, aš klausau, jisai, žinai, kur net matas. Viktorai, tave mušė? Ne, man jis nemušė. Ne. Dėl ko klausot? Ne, man jis ne. Mano šeima gerba. Mano mamą geriausiu draugus. Dar iki dabar. Yeah, ir ten tipo... Rusiškai kažkodėl Viktoras pradėjo. Mama, prasti minė, mamuškai. Viktorai, kas yra? Kas? Nemušė. Ja, apie ką mišinti? Reklamą gal daro. Ne, Viktorai, žinok, jau pus 9 vakarą. Ačiū Dievui, grįžai, blėt.
Tada. Nu, davai, tai jo, tai kitą dieną, žinai, tipo, jinai nulūžo greit, nes buvo daugiau užgėrus už mane ir aš ten sėdėjau su pusbrais, šiek, nu galvoj, pizdu, atsikels, žinai, atsiprašys ir visą atsikeliam, aš pas pusbrį kambarį mėgau, jinai pasėsi kambarį. Sėjo salionę, sėdžiu, išeina iš kambario, atiduok telefoną. Sakau, kodėl? Nes parduosiu čigonam dar. Nes pijok. Jo, jo. Ai, prasigėti. Ai, jis gal vis dar tesis šit, sare. Šimdėt, už alkoholį parduosiu. Gerai, na. Žinai, tas pirmas, tas gautą pliuką, man už antrą tas toks buvo. Vis dar, taip, kitą dieną, vis dar. Spardai dar. Vis dar, blėt, jo. Dviejo laus. Jo, ir tada išvarė ten sės, dar nebeatsimen, kai baigės, bet buvo, blėt, įtampa dvi dienas, karočiui, kur toks... Supijok, jau toks, bet žinai, kur jau mirsti, o, jo, nenori ateiti, kur nuvažiuoji jau po dviejų mėnesių, nuvažiuoji į gimtinės balius. Jo, arba eini pro... Dėdė siūla, žinai, šampano, ne, aš negersiu, gal va, pijoks nori. Jo, žas, jo, ne, kur, eini pro... Running joke buvo. No. Eini pro parduotuvę bomžą, sėžinai, o, va, eik, sėskis šalia, sėskis, no. Tu, va, draugas. Jo, bet, jo. Aš nelabai suprantu, kodėl jūsų tėvai, jeigu išgeria, jūs tik dar labiau bijot jų. Nes, pavyzdžiui, man, jeigu aš grįžtu išgeręs namo girtas ir bijau, kad mama mane prigaus, ir aš ateinu namo ir matau, kad mama labiau už mane pripysus, tai man čia labai zaibys. Nu, man čia iškart, aš ateinu pas mane ir galiu mamai Ne pirmą kartą. Persimės savo galios poziciją. Kai 18 būdavo. Tai taip. Aš dabar norėčiau girt sutikti mamą girtą. Ne. Parifinčiau, da, varysimėm dar išgert. Na. Tada mamai kažką pasakai, nu ką tu. Ne, no. Sen, jeigu tu bandysi challenge'int mamas blaivumą, sen, čia yra greičiausias, blėt, čia kaip pasimt, čia kaip pasimt guminį, blėt, kamulį ir pysti visų jėgų į sieną. Ja. Toks, žinai, kur... Ne, ne, tą kamoliuką polita pem, kur būdavo tie, kur labai šokinėja, žinai. Bled, mano. Kur pizdavo į žemę iki 7 aukšto pašorgo. Bet kas yra, bet mano mamai nepatiko mušti manęs, jis kartais duodavo diržą, bet nedarydavo jūs tėvai, kad blefą su diržu. Kur, žinot, kur susilenkia ir tą, vat šitą, susilenkia ir tą daro garsą. Pas mus blefą nebūdavo. Lėt, aš dabar atsiminiau, dar mano mamą darydavo irgi, jeigu apie girtos mamos kalbant kaip apie dalyką, tai mano mama turėjo tokį bruožą, kur išėjo į miestą pagert, ten į bondą klaipėdų kažkur, grįždavo ketvirtą, penktą ryto visiškai kominę ir kažkodėl galvodavo, kad man yra įdomu išlausyti, ką jį nuvykė tą naktį. Mane penktą ryto pažadina, nepatikėsi, kad daiva prisvaigo ir aš toks, mama, bet aš miego, noriu įdėti jos sėdė novas krašto, man visą nakties reikia papasakoti. Žinai, dėl ko Markas jauns, nes jo motina gėrė tos pačios vietos, kur aš gėriau. Bond, blėt, kur tu pavartim, kur tą mamą gėrė, jo. Aš visur klaipėjau. Tai jo, mam pasakoja, iš humoro klubo grįžom. Žinai, iš humoro klubo grįžom. Stoms dar į kambarį buvo užėjęs. Mes jau čia galėjom savo mamą. Da galėjau būtų. Nes mano motina tai ten kam pušinį gėrė, žinai, kur ne vienas iš mūsų tikrai nesat pušinį gėrės, bret. Pušinį, jo. Nu jo, pušinį nesigėrė. Mano mama tai su Gaidjurgiu tikiu. Padėdavo. Bet ten jis geras, ten jis geras buvo jau. Vintažinis. Pajūrio siaubas, ne? Dabar filmas. Pajūrio džiazas. Pajūrio džiazas. Mane vieną kartą yra atpizinę taip, kad aš... Gilin eina mane. No. Nejau, leidu neiti fizinį kitą dieną, nes buvo žiauri mėlynas kojas. Tipo čia, nuo diržo. Bet aš buvau parduotuvėje apvogis. Ai, šitą pasakį. Jo, šitą pasakį. Ne, man yra šarištinis, kad man pasiemu. Šiaip, su diržu, reguliariai. Tu turi vaiką. Tu kruotą prasivarinėtų. Jo. Žiūrėk. Ir aš papasakosiu istoriją su savo vaiku. Tu užduok klausimą ir aš po to papasakosiu. Kaip man būtų pasibaigę ir kaip cicilyje baigėsi. Kaip tu pradedi matyti, kad tavo vaikas pradeda daryti blogus dalykus, nors tu gal matai, kad jis nėra blogas žmogus, žinai. Tu matai tiesiog jisai... Jį reikia pakreipti atgal. Tipo, jisai gal biškis kokį draugelį chujovą susirado, gal biškį matematiką primiršo. Tiesiog matai, jis geras žmogus, bet reikia gražinti. Vat čia yra, manau, sunkiausias dalykas gyvenime jau čia yra. Jo. Kaip suvaldyti vaiką, kuris tik formuojasi. Žinai, čia yra kantrybės neturėjimas tiesiog. Aš manau, kad tie tėvai, kurie muša savo vaikus, yra vėlgi, aš pateisinu juos visus,
nuo iki 2004 metų. Buvo kaip ir vergovė. Nes mes buvo normalu. Dabar nes mes seniai, mes visi gyvenom žiauriai chujovai. Ta prasme, nebuvo tokių galimybių gyventi taip, kaip... Nebuvo interneto, nebuvo šiaip švietimo. Nebuvo nieko, nebuvo, nieks nekalbėdavo apie tai, nieks... Visi darydavo taip, kaip juos auklėdavo. Taip, ir visi buvo beveik mokslų nebaigę, ir, ta prasme, paprasti darbininkai, ir, ta prasme, viskas šiai yra okei, okay. Ir jie gimdydavo vaikus labai anksti, ir jie pats neturėdavo jokios gyvenimiškos patirties, ir visa gyvenimiška patirtis, kurią mes šiandien surenkam iki 30 kelių metų, ir tuokiamės tada, ir tada jau pradedam galvoti apie vaikus šiuolaikiniai žmonės. Tada jie susilaukdavo mūsų 18-19 metų, 24 metų jau būdavo seniai. Mano atsimeno draugė kažkokia pasakė, kad mano mama 26 mane pagimdė, tai buvo pizda, tipo, kaip taip jau vėlai, žinai. Nes visi dvim vienas. Bet kalėjimėse dėjo iki to laiko. Jo. 5 metų praradom. Du persileidimus. Jo, jo. Ir blet pamečiau mintį. Apie savo vaiką, tipo, kad apie, apie parduotuvę. Jo, ir mane prilupo. Ir buvo šią savaitę istorija. Cecilija su Cecilija. Ir aš galvoju, mane už šitą bairį aš tiesiog būčiau gavęs labai pizdai. Būtų mama pama, ką blėt, ne, bum, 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 subinė viskas, baigės, žinai. Išsilėja, aš žinau, kad nebereikia taip daryti. Tu labai gerą pointą palėtėjai, kad yra sudėtinga vaiką pakreipti. Nikuja nėra sudėtinga, jeigu vaikas nėra blogas žmogus dar. Aha. Jeigu jisai suklydo. Mus, pavyzdžiui, auklėdavo diržo ar griežtų žodžių, rėkimų, ar kažkokio, ar mes... Ar mes iš tikrųjų būdavom linkę į tą kažkokią destrukciją, ar mes netyčia, nepagalvodami, vis tiek mes gaudavom pizdį. Žinai, čia būdavo vienintelis būdas išspręs problemą. Cecilija šią savaitę susitarė su draugė eiti į paupį, formuose bubble tea atsigerti. Ok, vieną vakarą išėjo. Čia skamba kaip mano raistas septintas sužadėtų vėlėti. Aš taip šia, Cecilija, tiesiog trečiadienį, va taip su draugiam čilinu. Išėjo su draugiai ir su praniuku. Vieni patys, taip, grįžai jau savarangiškai. Taip, paupinu. Išėjo, atsigėrė, parėjo, žinai, viskas tvarkoja. Kitą dieną. Nu, mes susitarėm, vėl varom į paupį, vėl į formos, okei, okay, aš žinu. Palauk, sako Cecilija. Sako, bet taigi kainuoja ta arbatą. Trys pamblėt, kažkiek. Iš kur tu batkai? Iš kur tu batkai? Tai klausia, ne? Jo. Sako, Ceciliuka, iš kur tu pinigų turi? Treidino kriptą. Parsitėjau viską, o tai mano seniai. Pirkau, žinai, kada pirkau sausio 12, jį buvo gal kokie 3 štukų. Tėti, tu į Car Vertical varai balio, darbo balio Car Vertical varai, aš būsiu irgi. Nes aš šiero nusipirkau dabar. O tu varai su to savininko Lamborghini? Jo. Blet. Va taip, va, jis įkabino. Su Robkės Lambo variai. Kokio Robkės? Buravskio. Buravskiukų. Karočiai, bet tu nesigaudai, varauš, arba... Einu už bubultybę. Norbės Faktoravičiaus Porsche, buvai vidui? A, naujas. Vau. Su Gabrielė pralekiam. Benekas, karočiai. Benekas. Benekas. Nu, tai... Sakau, iš kur babkės? Tai aš pasiėjau, turi. Sakau, iš kur tu pinigus pasiėmi? Sakau, dukrytė, šituose namuose pinigai tik yra... Stonkus gali turėti. Tik tai turėti. Kelminės pinigai irgi yra stonkus. Aš atnešu. Sakau, visos santaupos, viskas. Tai nėra jūsų uždirbti pinigai. Tai yra ar dovanos, ar... Ne, tas, kur pasiėmi savo, ne? Ne, ne, ne. Yra taupyklės ir panašiai. Sakau, bet sakau, iš kur? Nu, aš turiu savo pinigų. Sakau, kiek tu nešies? Sakau, atnešk parodį, kiek tu turi pinigų. Ir aš jau matau. Ir aš jau matau, taip pat, fu. Sakau, parodik, nu tai aš piniginė. Sakau, atnešk man piniginę. Sakau, kiek tu nešies? Jau Ceciliukas. Atnešk piniginę, Ceciliukas, pradarau metalų skyrių. Koksą. Šiaudelis, blė, toks jau. Šepečiu. Pydisas susuktas, pydisas. $5. Kur net nebeišsiviniuoju, padėl ant stalo visiog jau sustygi. Kur atsisuki praną ieškoti, jau matai tik duris atsidarius. Ir trečiam aukšti žingsnius gėlis. Cecilija. Tu čia vienas iš tam šūdės.
Tai žodžiu, šie pečiai, karočiai. Sen, atidarau piniginę metalų skirelį, gal ten kokį, nežinau, 2 eurų, nežinau, metalai, žinai. Kujenai. Atidarau papirinių skyrių, ištraukiu, skaičiuoju. Su gumo persu. Sen, aš galvoju, aš to pasakau tą istoriją. Nėra, pasakai. 700. Aš tigrinu, nesu matęs. 700 nesu turėjus. Tai yra jų, nežinau, nuo kelinto, kokio ketvirto gimtadienio taupysi pinigai. Abiejų su broliu, jie turi vieną piniginę, ten ką gauna per gimtadienius, ką gauna per visur, jie dedas. Jis vaikas, pas mamą, žinai, turi savo piniginę, nu važiuoja pas, nu, tėti būt, nu, įsimeta tą piniginę. Ne, tai... Nu, tai taip. O tu supykai ant vaiko, kad jis babi daugiau už tave turi. Ne. Dėl ko čia gyvenimo? Ne, aš supykau. Dėl ko tu jau mušiai? Dėl ko tu zūbas? Blėt, prie manis. Ne, ir aš, žinai, labai išsigandau ir aš Ceciliai paaiškinu, nes jinai aiškiai nesuprato, žinai, Tu problemus. Nes problemus. Aš dar dabar irgi problemus. Tu man aiškink, man kaip Cecilijai, kad aiškinai. Nes aš dar irgi... Jeigu kažkas pamatytų, kad tu turi tiek pinigų, yeah. tai niekam gali, kažkam gali neberūpėti tu, nei kur tu esi, kas tu esi, su kuo tu esi, tave pamatys kur nors po tilto. Pala, tai nešiodavo su savim viso? Jo, jinai nešiasi Ai, formosi 700 eurų, blėdi. Jis nežino, kiek formosi. Jo. Jis atneš paduodų piniginę. Jo, visą. Tai 700 eurų paduodų, tada kasininkė, okei, okay, atgal paduodų 698. Paperiukus dėk atgal. Metaliukas. Ir aš Ceciliai paaiškinu, ar tu supranti, kad tau kas nors pamatęs, koks nors narkomanas, blėd, ar šiaip marozas, ar tau gali labai padaryti kažką negero. Tu pradėsi, iš tavęs norės atimti pinigus, tu pradėsi rėkt, tave tau gali suduot, papjaut, nežinau, sakau, dukrytė, bet ką gali padaryti. Ir aš matau, kad jai atėjo tas suvokimas, žinai, ir nu, tiesiog dėl saugumo, kad negalima iš vis nešiotis. Tu tada atsitikėjai, aš nesimtų. Aš 200 medžioklimtas raniuk, aš išleisiu mūsų 6 gimtadienio dovanas, bet mums reikia peilio. man reikia atsigėti. Apie teliškį tokią pasakymą. O tu su jie turėjai pokalbį, kad merginai yra daug nesaugiau negu berniukai. Ir po to mes turėjom visus šituos pokalbius. Jo. O jau žino, kas yra pedofilai, jinai, ar ne? Žino, kas yra prievarta. Jie mano vaikai žino, kas vyksta Ukrainai šiaip. Ir nu, aš jiems viską pasakau. Ten galbūt ne viską, ne žoskom detalėm, bet kad ateities kartom, kad žinotų mano vaikai, su kuo nereikia turėti reikalų. Niekad gyvenime. Tai aš jiems tą papasakau ir papasakau apie tai, kaip gali užpulti, taip, kaip mergaitės yra pažeidžiamos, taip, kaip jinai jau yra 10 metų ir jau gali būti atraktyvi kažkam, žinai, ir kaip reikia stebėti aplinką, žmonės ir panašiai. Ir išsiaiškinom, papasakom, Cecilija, aišku, jai iš tos įtampos ir streso, nes ir aš, biškį sustresavau toj vietoj, žinai, blė, toks blė, vaikė, sako. Tik apie babkis šnekėjom, dabar jau apie išprievartaus mane. Tai tu gerai, tai jeigu aš nesinešiuosiu pinigų, manis neišprievartau. Prievartau. Bet gali vis tiek. Tai ką, kaip man? Kaip apsisaugot? Tai kaip man? Tai va, Sen, tas ir yra. Bet tas ir yra, kad negalim. Kodėl, sako, nesako, kodėl mergai, nu, sako, taip, yra toks gyvenimas. Tokie vyrai, blė. Tokie vyrai, jos, tokie yra šlykštus vyrai padarai. Ir jai buvo toks nesuvokimas, žinai. Kuriais viskas paprasta gyvenimo ir gražu atrodo. Jo, nu bet sen, pati nori būti paauglė, pati nori eiti, nu tai turi ir žinot pavojus, visus, jeigu tu nori eiti pasaulį. Ne. Ir mes išsiaiškinom, ir aš matau vaiką, žinai, atsiprašau tėvelį, žinai, aš nepagalau, sakau, dukrytė, tu neatsiprašinėk manęs, ne dėl, žinai, sakau, aš bijau, kad tau kas nors neatsitiktų, broli ar tau kas nors. Ir mes išsiaiškinom. Jeigu aš būčiau kurva, būdams 10 metų išnešęs iš namų 700 litų. Sen. Nu, aš nežinau, kas būtų buvę. Aš atsimenu. Kai buvo alga vidutinė Lietuvoje 400 litų, mes taip blogai gyvenom kažkuriuo tuo metu iki 2000, nu ten, kur viskas keitėsi, dimensijos pasaulyje.
Aš atsimenu, mes gavom komunalinį išrašą ir aš jau tada kažkiek pradėjau suvedinėti ir ten buvo skola už komunalkės 800 litų. Jo, aš atsimenu tos laiškus, kur ateina laiškas, motinai praplėšė kažkaip, žinai, aš niekad nepraplėždavau, nes nu, neturi teisės praplėšę, bet tipo... Pasižiūri, ten būna kokie 300 litų skaloj ir galvoj, blėt, mes prarasim namus. Taip. Mes iš namų išmės. Aš tada pamačiau 800 litų. Ja, tu galvoj, viskas, blėt. Viskas, mes gyvenime niekad neuždirbsim tokių pinigų. Aš galvoju, kad aš bomžu bus. Ta prasme, aš galvoju, kad mes gyvensim, aš galvoju, kad vanduo ir elektrai yra nemokamai, jeigu tu turi savo būtą. Jo. Exactly. Nu, tipo, jį yra atvest, tai vis tu turi gyveni būti vogiai ir vandenį turi elektrą. Vis, neturi būti, neturi vandenus, blėt. No. Paprast. Jo, labai paprast. Ir aš galvoju, ir jeigu aš tada būčiau išnešęs 100 litų iš namų, man pizda. Aš tada, kai vogdavau pinigus iš tėvų cigaretėm, tai tu, blėt, pasižiūrė, ne, eini ten, tėvai žiūri telką, tu nueini, atsidarai stalčių, kurį darai. Žinai, kur... užgulį savo ausis, kad tik kuo tiliau būtų atsitraukį. Pažiūri, kiek yra metalų, jeigu yra po litą, po du, po pem centų, gali paimti arba du po pem, arba ten tris po... Nu, žinai, kur... Jau modeliuoji ten. Ir modeliuoji, jo. Lituką gali paimti, pem centų, šiam centų, žinai, ant LMO žydro, susimes su kažkuo. Bet paskui uždėdį. Žinai... Manis niekad nėra prigavę namuose. Net kai randi papirinį pinigą laukia, tai paini, su draugelis randi 10 litų, pasiimtas 10 ir pėsi namo visą jėgą, kad nei dalintis, nei kad kas paimtų, nei kad kas blėt sakytų, einam čipsų. Ir nei mamai parodė. Jo, visą jėgą parpisi 10 litų pasidedė ir, žinai, čia jodai dienai bus. Taip. Kai mokės savo ateis. Jeigu reikia šalies bėgti. Jo. Tada pasidedė, grįžti per draugus, na, kad pabėgai. Sen, reikėjai tūlika man. Ir tada viską. Ir turi 10 litų. Jo. Tai dėl to, kad tėvai gaudavo į lūptiną tėvų, kai ateidavo tokius sąskaitus ir kai toks būdavo neužtikrintums, aš tikrai net nesiparinu ir kitaip ir būti jaučiu, net negalėjo. Čia taip uždarant tą temą, žinai, kad žmonės nepradėtų, ai, tai jie iš kokių šeimų. Taip, mes iš tokių šeimų. Taip. Žinai, kas man labai liūdna kaip ir klausyt istorijų dabar ateinančių iš Kašio čempionato, ten apie Bosniją, apie Montenegro, kur komentarus skaitai, good job, BIH, iki paskutinės minutės nebuvo aišku, ar loši, nebuvo aišku, ar bus finansavimas, ten treniravimas, sąlygos, chujovas. Tu galvoji, blėt, vat Lietuvoje, va tokie 92 buvo. Ir iš tikro, pagalvoj, kokią mes kaip šalis pažangą, didelę pažangą padarėm. Čia yra pizda, nerealu. Per 30 metų, aš nežinau, apart Kinijas, ne, ir dar gal poras valstybių, aš nežinau, dar šalies, kuri būtų tokia didelė pažangą. Estija. Ne, nu, ta prasme, aš lyginu jas į vieną gumulą. Jo, aš irgi. Jo, ir jo, Kinija gal didesnė padarė. Ten... Šiaip daug kas, Japonija gal. Ne, Japonija seniai buvo nuo 60s, jie nuo 60s jau. Vokietija. Kilino, blėt. Vokietija, nuo antro pasaulinio. Nuo antro pasaulinio. Jo, tai sakyčiau, per pastinis 3 metų, blėt, mes taip turim džiaugtis iš tikrųjų. Jo, dabar bandau sugalvoti, kai šalį net nelabai sugalvoju pavyzdžių. Jo. Taip, kad... tas... Pavyzdžiui, tokias Moldovos, Bulgarijos, Vengrijos užstrigo. Ir pat tas... Ukraina, biškiu, užstrigo. Ukraina, jo. Tas Montenegro, koks yra Orlando Magic lošiam iš Montenegro. Jukičius, Bulėse dabar jau. Bulėse, ne. Jo, tai jie patriotiški yra, jie už savo šalį lošia, bet net jis atvarė į treniruočių stovyklą, sako, aš negaliu tokiam sąlygam lošia. Sako, net nėra elementaraus, blėt, ko. Taip, ne. Šaldytų, tipo, sako, nu, aš negaliu rizikuoti. Tu kelinti tokį. Išvarė, jo, tai dabar 2-3 metais dar Montenegro negali savo nacionalinį rinktinį duoti, blėt, leduk keliui už šalį. Jo, žinai. Jo. O mes prieš 30 metų, aš manau, vienam lygi vis tiek buvom. Jo. Taip. Gal dar net biškiai labiau atsilikė, nes mums visos tas Serbijos, Moldova, dar kažkas būdavo tokios... Vakarai. Mažiau priespaudos ten buvo kažkaip, vakarai tos sovietinės. Jo, buvo vakarai. Sovietiniai vakarai. Nu, va tokie, žinai. Ne, bet serbai Montenegro niekada sovietai nebuvo. Arba Armenija, žinai, kokia. Nu, okay. Ja, bet nu, vis tiek įtako zonai buvo, jie visi. Ja, tai gal ką iš mūsų susilpnėjo per 3 metų, bet blėt. Seni, bet žinai, ką aš mačiau pačiu šlikščiausia, kokį gyvenime esu matęs. Man atrodo, FIBOS čia buvo įkeltas posteris, tipo, what if Jugoslavijos rinktinė. A, jo. Tu nahui, kur. Na.
Eik, what if Sovietų Sąjungos rinktinė, blėt. Lemba, aš tai manau, mums kaip mažai šaliai, aš seniai turėjau tokią mintį, gal mums reikia tiesiog nebežaist futbolo, ne? Tiesiog atsisakom to sporto ir visus tas pinigus skiriam tik kašiai. Tai kad kašiai, blėt, nu, pinigai nepiniguosi. Skaityk, human resource. Visur kašiai pastatyti, visur po kašiai pastatyti. Visi, kas yra virš metro aštuom, bando save krepšinėje. Visi. Nu, jo. Jeigu tu esi metro devym, tu tikrai lankiai kašį. Reiktų pinigus mest visus į sistemą, bet... Į trenerius, į... Ne, mest į... Ka, jeigu lankai kašį, berniukai nesiseka, bet tais metro aštuom, tu gal plaukikas labai geras bus. Gal tu turi plačius pečius, tu gali ir kluotais geras būti. Nes mes ten, kur individualų sportai, dabar pradedam matyti, kad mes ten nesam pranašesni. Nes surinkti iš 2,6 milijonų gyvenančių čia žmonių, 11 žmonių, kai gerai lošti fulę, nu neįmanom. Aš manau, kad mums reikia tiesiog ne mum tas sportas. Nu, tai reikia suprasti, kad... Nu, mes galim diską mest. Nebaltum. Mes galim diską mest, mes galim plaukti. Kas nori žaisti, gali ir žaisti kitą šalį fulę. Taip, ir tada grįžkit. Taip. Ignai, dar buzelį... Aš nemoku baletą šokti. Parašiu buzelį, netrašia buzelį. Ne man baletas yra šokti. Jo, nepasim, nematim. Reikia futbolo tiesiog nežaisti. Taip, aš tau visiškai pritariu. Mes dviem skirtingom temom. Ir tiek milijonus, kaip tik skiriam tam futbolui, kur galėtume tiesiog pastatyti va... Akropulį. Zara. Devinta Akropolį Lietuvoje. Ne, reiktų šiaip mokinti tiesiog vaikus meistriškumų individualaus, o ten dabar ką šiau gyvose? Reikia vaikus pyzdinti, to ką mes. Reikia pyzdinti. Pyzdinės bausmės ir mirties bausmė turi grįžti. Nes per daug gerai visi čia gyvena, kurio. Per daug visi gerai gyvena. Chatų nusipirkti neįmanoma. No. Statybų nėra. Į vieną vietą Vilniuje, į vieną būtą šeši šeimas pritant. Nežinau, čia iš oras. Bet aš suvizu, kažkas tokio turi būti. Gerai, gaibu, bus dabar komentarų. Aha, Vilniuje, o Lietuvoje, taip, visur. Ir... Taip, Rokiškį jaučiu nesankį gali būti nusipirti. Jo, užjaučiam Rokiškį. Bet žinai, tai laiko... Nėra strojkių, kad jis strojkių. Jis nebėjot, kad po 100 metų tik Vilniuje ir Kaune gyvena žmonės. Dar Klaipėdai. Tai norėčiau, kad tai būtų. Kam tu? Norėtume. Aš du miestai. Nes jis visus šalis ir du miestai. Nes lengviau. Nu, dar Klaipėdai gyvens, nes ten ne, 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 ne. Aš tai norėčiau, kad Lietuvoje po 3 metų gyventų 5 milijonai žmonių. Minimum. Iš jų 2 milijonų ukrainiečių turės būti. Nu, ir pohui. Pohui. Man... Bet va čia ir susidurim. Jeigu mes norim didėti kaip šalis, mes turim priimti... Iš LDK šalių žmonių. Tai iš LDK, Baltarusija, Ukraina. Ir... Mes galim atkurti LDK. Ir Lenkus gali priimti, kurie nori. Lenkai, jiem Lenkiai zaibys. Ne, šiaip aišku, aš jokauju, aš noriu, kad klestėtų tie mažesni miesteliai. Aš nuvažiuoju savo gimtinę, kur Raseiniuose aš gimiau. Jo, ir man ten... O, tai biškis Sajaniukas toks. Nežinot, kas Sajanai yra. Ne. Ten meškių? Ai, grupuotė, ne? Mafukai? Mafukai. Raseiniuose meškiukai buvo. Meškiukai? Sajanai irgi, kūra. Kažkoks straipsnis. Sajanai, meškiukai. Nu, man labai patinka, kad... Apie girdėjau šią taip. Sajanai ir meškiukai. Viską, ką po mokyklos rodo per LNK. Visus grupuotė. Kienikai ir buvo. Pabaik, Maris. Nu, ir man tiesiog labai gražu, kad taip pat visiškom Lietuvos vidury yra tiesiog dar miestas, kur yra ten virš 10 tūkstančių ir ten irgi klesti žmonės, yra mokyklos dvi, yra ligoninė, yra maksima didelė. Didelė? Didelė, jo. Ir tas, kur X-faktoriai dalyvau. Raseinį. Jo, Vytas Pacevičius. Bet visai iš Raseinių šokėjai atvaro. Ir Raseinių šokėjas. Jo, jie, ir iš kur išmokai, aš pats išsimokinau savo. Jo, stopas didžiajimu, sako, kur jis didžiuo, greičiausiai blogai. Aš noriu, kad... Jokių video nežiau, pats išsimokinau. Aš noriu, kad Lietuvoje po 30 metų mes važiuotumėm ir visur būtų šaligatviai su trinkeliam, dviračių takai, blėt, kiekvienam jobanom kaime, kad būtų LED apšvietimas visose gatvėse, kad kiekvienas namukas, kuris yra arčiau kelio, užtenka, mes su Giedrium išvedėm tokią teoriją, kad užtenka Lietuvoje, bet kuriam kaime, nutiesti dviračių taką, palei, nu vis tiek kaimai yra, ne, turi tą vieną pagrindinę gatvę, pizda, žinok, iškart susitvarko.
Mano kaime, Varkaliuose, tai padarė, nutiesė naują dviračių taką, sudėjo žibintus. Jie iškart pamatė, kažkas tvorą gražį pasidarė, kaimynai pamablėt, kaip čia aš, žinai. Iškart važiuoja kaip Vokietijai, gatvė, atrodo. Čia, žinai, kai taip per Age of Empires perinė į naują amžių. Tai va. Ir viskas automatiškai atsinaujama. Taip yra. Taip yra. Ir taip Lietuvoje darosi, ir darosi visuose miesteliuose, kuriuose yra provakarietiški žmonės, o ne ten, kur yra... Ir reikia labai... Miestas draugė formas. Jo. Reikia kažkaip Lietuvoje dar homofobiją pažaboti, nes tada reikia gejai pradės tvarkyti rajonus, kvartalus ir... Ne, tegu gejai irgi per daug drąsiai nesijaučiu, žinai, aš nenorėčiau, kad nuvažiuoju į Raseinius ir, blėt, vaikšto, nahai. Povai, blėt. Pabadinga, kaip tu visą laiką taip jokauji ir toj pusėj pažiūrėjau. Aš jeigu nuvariau į viduklę, aš noriu pavalgyti koldūnų, blėt, su bahūrais. Aš noriu su gėjais, blėt, aš nuvariu į Vilnių atsisakyti. Aš noriu į pirtį, nuėti bahūrais. Aš nenoriu užsakyti kubilą, blėt, žemaičių kalvarijai ir man pederastas atveju. Kubilą. Man kubilą pederastas. Kaip tas pederastas tą kubilą iškels iš pėdų? Man dabar reiks kelti, blėt. Nu, ką žinau, kas nemau. Ne, nahui. Jeigu gėjai, bum, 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 Vilnių, Kaunį, Klaipėdai, blėt. Daugiau neliskit, na. Ne, ir nelendai. Jokies, taip. Ir nelendai. Taip ir, šiandien, toks gyvenimas, na. Aš tai norėčiau. 7% lietuvėje. Ja, bet sen, nu taip ir. 7% lietuvėje. Taip ir. Man tie netrūkdo. Man tie netrūkdo. Jeigu jie pisos, kur jie noris tarpus. A tau ne tik prie vaikų. Jeigu prie vaikų nelendu ir viskas, na. Jo, tai žodžiu. Gerai, padarėm, perpukėjom, bet dar nori kažką. Aš norėjau paskutinį pasakyti, kad aš svajoju, kad bet kuriam Lietuvos kaime būtų taip, kad pro bet kurį Lietuvos miestelį tu važiuoji ir būtų padėta ten prie namo kiaušiniai ar ten obuliai ir parašyti kiaušiniai 2 eurai ir padelis. Ir kur tu gali privažiuoti, pasiimti kiek nori kiaušiai, mes ten 2 eurus. Ir, kad, utopija. Utopija, jo. Kad galėjai fauną taip ant soliuką palikti ir kitą dieną. Jo, vietai skaičiavki žmonėm, kad būtų patogiau. čiak, susiskaičiuoja. Aha, ne, čiak. Jo, prie tų kiaušinių ir padėtai. A, ten vaikai, žinai, kur tu kiaušinius renkės vaikui duoti pažaist. Candy Crush'as jungtas. Nu. Salantuos taip ir yra. Salantuos taip ir yra. Gali palikti telefą su adresu savo ir tau pranešti telefą. Draugiškiausi miestas Salantas. Salantas. Davai, einam per traukėlį. Darant trumpą pertrauką ir aš jūsų klausiu. Ruduo jau įsibėgėjo, ar jūs spėjat pasirūpinti savo sveikata, savo imuninė sistema? Aš spėjau. Ar spėjau? Ar spėjau užpildyti savo namų vaistinėlę preparatais, vitaminais, mineralais, vaistais, grožio priemonės? Turiu tik ciberžalės ir vitamino C. O dar reikia kažko? Reikia dekoratyvinės kosmetikos. Nu jau. Žuvų taukai. Nu jo, teisybė sakai. Vitaminai, vitaminas D, apie kurį mes daug. Omega plus 3. Ir žinai, negali nepirkti, kai tu turi to 20 mėnesių pasiūlymus ir tokias yra geros kainos. Arba eurovaistinė.lt tu gauni 2 už vieno kainą įsigyti prekių gali. Čia yra geriausia. Čia yra geriausia, kas galėjo nutikti žmonėjai. Tai dabar eurovaistinėje internete yra daugiau nei 12 tūkstančių grožio ir geros savijautos prekių. Va. Visą rugsėjo mėnesį 40% nuolaida yra taikoma dekoratyviniai kosmetikai. O kas yra dekoratyviniai? Špaklius. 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 Egipto žemė. Egipto žemė, manau, kaukės gali būti. Kaukės. Čia, lūpdažiai visokie, pudros, šešėliai, jeigu ten tokių yra. Nu, ko sijonam reikia? Mergaičiai dekoratyviniai dalykai. Dekoratyvinė kosmetika. Ta kosmetika, kuri naudojama tam, kad atrodytum gražiau. Geriau. Jo. Bet ir vyrai gali. Ir vyrai gali. Gali. Ir naudojam. 30% nuolaida yra taikoma, papildoma nuolaida taikoma nervų sistemai. Papildams nervų sistemai. Tai... Visokiems. Kad galėtum rankas. Magniams, vitaminams B. jeigu rankas nebevaldai. Gali nusipirkti papildų? Ne, tik pas daktariu. Jau reikėtų eiti. Jasna. Jeigu tau viskas gerai, nori, kad jaustis taip visada, tada reikia naudoti. Palaikyti tą tokį. Ja. Taip. Taip pat yra pasiūlymas eurovaistinė.lt pasiūlymai 2 už 1 kaino ir mėnesio top 20 pasiūlymai, į kuriuos įeina 40
procentų nuolaida, kurios yra taikomos top prekiams. Nuolaidų kaip maisto papildams, grožio BioCell Beauty Shots, taip pat balinamųjų dantų kremui Velim, veido kremui Filorga, aš pats naudoju Filorga, Night Fillery ir Hydra Fillery. O spėk, ką aš naudoju savo veidui, kad mano oda būtų tokia lygi. Pelenus? Cigarečių pelenus. Ne, paslaptis yra su muilu veido netrinti. Jo, su vandeniu. Pakišiu galvą po karštų vandeniu. 50. Tada nuvažiuoji su... Ne. Į masažą. Aš masažuoju veidą. Masažuoju veidą. Ir, bet net... Pažiūrėk, oda mano yra kaip azijiečio. Realiai, va. Lygi. Lygi, karočiai. Ant mano veido, man daug kas yra sakė, simetriškiausias veidas, kokį yra matę. Kur gali piešti, ką nori. Ta prasme, kaip drobė. Kaip drobė gali, va. Jo. Toks kvadratas. Karočia. Aš siūlau kremą naudoti. Mažiau reikšės. Pabandyk kremą. Filorga šiaip rekomenduoja ir šiaip žmonės labai įmyli. Taip pat nuolaidos žuvų taukams Möller's Immunity ir daugeliu kitų grožio ir geros savijautos prekių. Taip pat eurovaistinė.lt, perkant mantelį daugiau negu už 35 eurus, su nuolaidos kodu vėl tie patys, gauni 5 eurų nuolaidą visam krepšeliui. Papildomą nuolaidą, ne? Papildomą nuolaidą, taip. Iki rugsėjo 18 dienos. Iki Europos krepšinio čempionato pabaigos, taip. Kaip išsiaiškinam. Taip. Per aną pertrauką. Aš noriu priminti, kad kodas galioja tik vieno apsipirkimo jo. Metu. Jo, jeigu, žiūrėkit, nepradėkit panikuoti, nuperkite. Atsisėskit, suklausinėkit, ko mačiūtė reikia, ko mamai reikia, ko jum reikia. Sarašykit sąrašą. Jo, surašykit vieną sąrašiuką, viską sumeskit į krepšelį ir nusipirkit vienu siuntimu. Gausit ir dar gausit nuolaidą. Ir kas svarbiausia, kad jum vaistinė yra jūsų kelnių kišenį. Draugus geriausia. Ir geriausia. Atsisėdat, važiuodami kamščiuose, keleivių sėdyniai, ar važiuodami viešajame transporte, ar tiesiog per pietų pertrauką, eurovaistinė.lt, apsiprekinat ir jums prekės yra pristatomos prie pat easy. Durų. Easy. Labai greita, nereikia gaišti laiko, važinėjant po kamščius, po miestą, o vaistai ir grožio priemonės ir vitaminai atvažiuoja iki jūsų namų. Eurovaisinė.lt Gira lelė, ką? O kaip panevežį mergas vadindavo? Ką aš žinu? Oi, kodėl štės? Štės ir paėjo. O kaip plungį, pavyzdžiui, mergas vadindavo, panas? Merg. Merg ir viskas, merg. Merg. Kaip Klaipėdai? Kačiok. Tipo, nu, lečio. Kačiok. Kačioks. Mūsų panus būdų. Mes kažkokį irgi, ne, žinai, Kaunas turi va tokių, kad tu lečio, kad tu nukas toks, mergytė. Uro, kokia mergytė. Ką žinau, čiolė dar. Bus trys mergos, ko tu nori iš manis. Bus Andrė ir jos dvi draugės. Kas ir, blėt. Lelė, zuikiai, mergaitės. Dabo, tai geriau, tai... Panevežys nesukurts komplimentam ir šilumai ir apsikabinimam. Panevežys ir, blėt, toks... Brutalus. Mes, vat, su Žemaitie, vat, tuo jaučiu panašus esam. Tokie šiauriečiai, žinai, šiaurė. North, šiaurė atsimena. Dėl to tiek daug komikų panevežys. O tai kaip normalus pasimatymas, pavyzdžiui, atrodydavo? Plungiai, normalus pasimatymas, pana. Koks? Šaltienas atsinės. Ruled. Ne, tai aš nežinau, plungiai, aš matai. Mažeikis. Jo, aš kaip esu brazdeikis. Toksai, tipo, gimęs plungiai, bet augo visą laik mažeikis, bet už plungį lošį. Nes mes su Viktoru kažkada žvengiam. Su Viktoru kažkada žvengiam, kad atsiminom tos pasimatymus 16 metų. Ten, pažiūrėjau, iš vis net, o Viktoras buvo pasakas, kad varai ten išklaipdosi Garždus jau, žinai. Tipo, ten... Su draugeliu į Garždus autobusu, yeah. Tai turėjo su vieną pasilaižyt. Ir dar jos draugė, tipo, ir dviesa ten, tipo, kažką pasėdėjom prie prūdo. Ir aš kuos atsimenu, kai nuvarė į kitą miestelį pas mergas ir, blėt, vaikšta vietiniai bernai. Jo, sėdė. Taip, tas atvairis sėdė su dviem mergom. Ui! Jo. Blemba, bet jie pasimatė. Kur jūs esate? Iš King's Landingo. Ką jūs veikiat Valyrijoje? Nežiūrėk, jie eksti. Kur 14-15 yra metų, kur jau pasiėmė, jeigu 15 litų pasiėmė, tai jau ant autobusą išleisi ten 6 litus.
Tai lieka 9 litrų ir toks kur... Neturėjai 700 eurų kaip Sicilija. Jo, ar mes kalbėjom, kad... Ten ir praniuk. Kad nu, negalėtų būti. Ką gargžduosiu už 9 litrų, kur va gali nuveikti. Ir sakau, atsimenu, tas pasimaimas lapkričio mėnesį, blėt, negali niekur eiti vidų, nes babkių neturi tėvai namuose ir sėdi su pana parke ant suliuko, tos varnos, blėt, ką, skrenda, suliukas šlapės, žinai, kur, bėlinį, žinai, kur matai, pradeda, pradeda ulyti, jau rugsėjo gal, nu ką, pusę metų nebebus pasimaitum. Nes jeigu nori būti vidui, turi babkis mokėti. Jo, jo. Pasidėti kinas, pizza ir dabar halevo pasimaitymą jau nebegalėsiu padaryti, nebent pasie hatai, bet kad pasie hatai jau su tėvais pažinti, jau tada jau du mėnesi, nu, mėnesį turi draugauti. Dėl to labai blėtas vieną komiką geras bairis buvo, kai karantinas, kai užsidarė visas vietos, tada tie pasimaitymai tokie buvo kaip 50, jis tipo pasivaikštum, kažką varom kažką. Drive-in kinas. Jo, aš atsimenu per karantiną pas Katlerį varėm. Kažkom. Per tą griežtą karantiną. Per tą patį griežtą. Kur negalėjom su draugais. Kur trysia negalėjo būti. Jo, jo. Tai ėjom pas Mantelį. Tai prie upės, kur yra Vileišio gatvė, palei upė. Nemeluoju, buvo labai gražus vakaras, šalta, sausa, pasnygė, lytis plaukė, ledų, žinai. Nu, kas 105 metrų po parelį. Ne. Atsisėdė, žinai. Ir matas jauni pacanai, tokie blemba po 17. Kur dabar nei šūlė negali, niekur negali. Bil. Kaip jiems sunku buvo, bet nu jo, mes jau šitą esame. Blet, senikai, aš buvau tokia situacija, kad čia eina Rimi, raktus dariaus, dublį reikia raktus padaryti, einu iš raktų link motorolio ir einu per Rimi, žinai, kur šiaurės miestelį yra, tas Rimiaks, tas ilgas tas koridoris nuo vieno gal iki kito, ir kai einu po dešinį Rimi, po kairį kitas parduotuvės, einu ir tokie du bičiukai ir viena pana, ir jie kažką, tie bičiukai jau įdinės į pačią Rimi, pro tos vartelius, žinai, kur krepšėlius ėmė. Ir jie ten jau šnekas ir ta pana tokia biški tokia disinterest. Nu, nebelabai, žinai. Greta einam vidu. Einam į parduotuvę. Ne, viskas varys. Jau, pse, varau. Ne, davai, varau. Išsidėjo kaip šoną ir eina. Ir sutapo, kad jinai ir aš šalia einu, žinai. Ir tie, Greta, pala, Greta. Greta, ir aš puikiai girdžiu, jinai eina ir neatsisuka, žinai, tai Greta! Žinai, jam gal atrodo, kad jinai negirdi, aš, blėt, tokį pačią su viską, kai jį, Greta, ir tai, žinai, tokį, taip, šaukiu mane, kad čia, šaukiu mane, ir tokį, pasisuka biškį ir nepadarė to, šaukiu kažkas, blėt, savo vardą girdžiu, blėt, ir mes einam iki pat gal, ir sen gal 6 kartus tas bičiuk, Greta, atei! Seniai, it's over, it's over. Reikia apkabinti. Apkabinti ir sakyti, viskas gerai, aš tai palydėsiu. Yeah, yeah. Lema, tas yra biškai, kai esi vienas miestas. Mantelį, jinai nedarė to. Yeah. Kai esi vienas miestą ir girdi kažkokį pokalbį, nu tu negali nedalyvauti jame. Visada dalyvauju. Visiškai tipo dalyvis. Yeah, yeah. Nes tu esi vienas, tu su kuo kitu. Aš jau dalyvauju, blėt, šitam. Nu ką, gerai. Jo, ir visą laiką būna net awkward, kai girdi ten pirmas pasimatymas, tipo, ir ten jeigu vyresnį kažkai, tau patinka vairuoti? Man. Nes žinai, kur tokie klausimai, nu kur tikrai pirmą kartą susitikė ir toks vienas ten geri tą kavą ir tu su tuo atminimo bičiu, klausimai realiai, atminimo. Tu dabar su tuo bičiu kartu dalyvauji tame klausimyne. Jo, arba kai atvarai kokią kavinukę ar restoranėlį ir tipo lauki savo antros pusės kol ateis ir šalia staliukas ir kadangi tu vienas, tu viską girdi, žinai, taip, tipo, taip. Ir visada žmonės, kai tu šnekis kažko ir jeigu kažkas vienas sėdi, tu turi suprasti, jis viską girdi. Ja. Net tu nori, nenori, blė, tu viską girdėti. Nebent ten jau įsikišau sunukus ir blastina muziką. Ir sėdi ir ką. O tik pas ką jūs pas Andriu veikia? Na, bet kaip įdomu yra tokiuose padalyvauti. Blėt, aš baudu. Žinai, visada telefė sėdi. Ir po to, blėt, ką turim tai pasamdyti? Norėt, tu pagalbėti. Jo, nu įdomu, blėt. Vieną kartą buvau, buvo gal vyresnis už tą dar vyras. Toks dar vyresnis? Beveik 4 metų. Wow. Aš toks labai vyriškas. Bet tai su lasdėlė. Wow. 40 kažkur, ne? Wow. Ir matau, pirmam pasimatymui yra tas 40 vyras su kokia 32 moterim irgi. Ir matau, kad pirmas pasimatymas ir matau, aš jas merginom vadinu. Ir matau, kad nepaisiu. Nes ir ta merga tokia klausia,
tai ką tu veikiai savo. Pirmas pasimatymas okay. šoną yra... Toks, kurva, geriau, 3 dienas. ir ta mergina tokia jau, jai pačiai neįkui. Ai, tai tu taip, taip dažnai darai. Ha, nu tai blėt, žinai, bužeina gardai. Žiūrėjau, žinai, ir man tai išnėjau, blėt, stop. Jis žmogus atviram kortam ateinu. Žinai, jeigu aš toks nepatiksiu, aš tad nenoriu išsieni. Žinai, kur jis savo... Jis neužsidėjo kautis. Jis savo draugeliams, draugelis sako, girdi, blėt, patink, pizda, žinok, man pati gražiausia gyvenimo moteris. Bet tu nepasakok, jie nepasakok viską. Seni, aš kaip tik jai, visą save. Aš ją myliu, aš jau dabar ją myliu. Aš vien iš nuotraukas jau ją myliu. Aš jai viską papasakau. Bet žinai, kur girdi pasimatymą ir tai moteriai nėra jokios grėsmės, bet tu jai nori padėti. Žinai, kur nori ateit ten... Daiva! Daiva, 100 metų. Bet va tada jai pavojai. Pradeda lyst. O esu dalyvavę, kai prie sekančio staliuko susipykstu tiesiog. Jo. Jo, ir toks, aš nereikiu. Aš nereikiu, aš tau aiškiai sakau. Ir aš nieko nesakyk. Apsimes, kad... Esu kur su vaikais ir vaikus pradeda vadinti, kurva mažas daug. ir viską klausai. Man labai juokinga būna, kai eini gatvę, tarkim Vilniaus gatvę, ir iš priekio pareina panos, ar ten panos, ar kažkas, žinai, ir eina ir tave atpažįsta, ir eina šnekai su kažkom. Ir žinai, kur mes varėm, žinai, kur aš tai nematau, bet užkly. Mes varėm ir... ir žinai... Bet būna tas, jo, kur... Žodžiu, ir mes varo, žinai, ir toliau tęsi, bet tas toks, aš tiesiog nematau ir, jo. Mane pakaišęs, blėt, labai, tipo, žiemu čia apačioj, Engel mano studijai, ir laukia, ir toks, žinai, visi vidui sėdim, žiūrim, blėt, pratesimas jau vyksta, Ir laukė staliukus 4 mergos, čilinu tiesiog, ne, nesiparin, kas loš, nieks ne. Sėdi 4 gražios panas, žinai, tipo, be jokio rūpešio in the world, blėt, no care in the world. Karočia, jau supratom, kad prapisam, išeinam, blėt, rūkom cigaretą tą, ruduo prasidėjo. Žinai, kur... Ir dar baigės čempos jau, žinai, kur bent kažkiek šviesulio buvo rugsėje čempos ir žvaigės. Kur, vat, yra klausimas, kada prasideda ruduo? Spalio 31. Tai yra tiksliau rugpjūčio 31, rugsėjo 1, tada kada orai atšalo, kad Lietuvos rinktinė iškrėtų iš čempionato. Va tada ruduo, nes mes atėjom blėti čempą, aš ateinu, prasisakstis, karočia, saulytė šviečia, varžybos baigėsi, blėti, šeinio nakui, dargan, blėti, viskas nakui ruduo. Tai karočia, žiūrim, liko ten dar 1.5 minutės, bet aišku, kad prapisam, nes ten blėti 7 taškai skirtumus. Išėjom rūkom su Antan. O kas laimėjo? ir štai, ir toks, kur seni, bet kurie kitą savaitės dieną girta graži pana mane kalbint, aš Ispanijos. Iš kur jūs esat? Kas laimėjo? Ispanijos laimėjo. A, Ispanijos laimėjo? O tai dabar viskas? Ar dar yra šansų kokių? Ir toks sėdi. O tai palauk. O tai jie jau neturėjo iškrėti? Tai jie jau buvo pralaimė. Aš, blėt, kokia tu graži, bet blėt, kaip tu dabar erzini mani. jo, ir taip matau, sėdi 3 lietuvė, žinai, ir viena tamsesnė. Jo, sakau, tai o jūs kašį nežiūrėjom? Ne, mes nežiūrėjom kašį. Sakau, tai iš kur viešne? Nenorėjau sakyti, iš kur juoda? Iš kur viešne? Aš tai iš Lietuvos. Ta tamsi? Ne, ta kur... Ses, klausi, ubagė, blėt. Sakau, iš kur viešinė? Aš tai iš Lietuvos. Sakau, ne, sakau, draugė, iš Danijos. Tai Danijai sakau, ką aš nežiūrėjau? Ne, žiūrėjau. Blėt, toks žinai, kur... Blėt, aš girtas būčiau kaip bitė prie medaus. Man tik tai...
girta merga atvira, kuri mane kalbina, nu davai, pašnekam, blėt, pašnekam, nakštis apie tą viską išsiaiškinti. Apie krepšinį. Tai man žiauriai įdomus tavo gyvenimus. Na, viską pasako apie save. Na, kaip tas unigeras tau nepatikė? Neįdomus, svarbu tavo. Jinai, nori šitas pasiklausyti. Bet ta prasme, aš čia beironija, sakau, taip, taip. Aš, man girtam tikrai daug įdomių žmonių klausyti, negu apie save šiandien. Tam alkoholis ir yra. Jo, jo, būtent, ta, ir testosteronas. Ir fantazija. Aš labai bijau, kada baigs testosteronas ir man bus... Gali leist. Nebeįdom, blėt, ką mergas šneka. Gali leist, gali tabletę. Ir leisis, blėt, ką daryt. Kas nesileis, blėt. Kaip natūraliai reikia pasigaminti sporto salį? Tiesiog... Nu, taip, pritupčiukus daryt. Blėt. Didelės raumenų grupės, kad dirbtų sunkiai ir smarkiai. Taip, vargtų kojas, nugarą. Plėto, tai leis, gali dabar jau leisti pradėti. Aš jau geriu, blėt, piliulis. Na. Tai yra, jo, toks sėdi ir blėt toks ir... Bet žinai, vat, supranti, koks vyras yra padaras. Toks, kur dar 5 minutes būčiau pamiršt, ką aš. Žinai, kur... Nu gerai, pizdu, ai, prapisa, tai prapisa. Nu, dai, šutuku. Gerai, tu, ką to įdarė? Kur tu darė, ką tu geri? Jie geriu, ne, jie į Danį jėgeris, ne? Davai, bu, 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 bliu, bliu. Danį medžiotai. Toks kurvos neperlaužė, man žinai. Aš pat žinok, Danį pasirodys. Man beje mėgstamiausias miestas Kopenhagą. Lipom į tą bokštą. Va taip, jeigu reiktų piešti Kopenhagos reliefą, va, na, ahujens. Kaip šitas stalas. Niekada nelipsi peščiom, niekada neveiks į kalną lipti. Su dviračiais. Aš kokio, aš kristianijas gal, ne? Pradedi mėtyti referensus, kokius tik tai žinai iš dar. Visai, jo. Tomasom. Jon Dahl Tomasson. Bum. Kristensson. Aš jūs pagalvoju, jeigu jūs dabar abu, pavyzdžiui, išsiskiriat ir jums reikia įt kabint pana. Vėl? Jūs... vėl. Bet jūs taip ir kabintumėt. Kaip? Nu, vat su šitais vat, ginklais, su šitais bairiais. Ne, su šotais, aš tai su šotais kabinu. Ne, kabinu, aš šotu. Vat tu, pavyzdžiui, nebegeriu, kur tu dabar nuoja pamatų? Sen, aš nežinau, ką tu darytum. Tau tik tai gym, tau eiti Forum Palace ir kabinti Vilnius Run, kurios atėjo į baseiną pagulėti. Bre. Vilnius Run. Aš, jo, ja, tipo, jisai dabar polikorektiškas labai bandavo. Aš gal šiaip blikčiau vienišius, aš galvoju. Gal vienišius iš tikrųjų aš likčiau. Jau praniuko daugiau... klasiokės mamą. Ne, ne, likčiau vienišius. Sen, aš matau, blėt, į tėvelį susitikimus, va taip, vaitum karo. Pavyzdingai. Praniukai, žiūrėk, kuris iš tavo klasioko... Kurio tėvai išsiskiria? Tu turi žinot. Praniuk, tu turi žinot, kurio tėvai išsiskiria. Žiūrėk, kuri... Žyvylės tėvai mamytė išsiskiria. Kuri Žyvylės mamytė? Kokia pavadė? Ai, okei. Okay, okay. Žyvylės simpatiška mamytė irgi gerą turėtų būti. Paradik Žyvylę. O, Žyvylė. A, mama, gerą turėtų būti irgi. Ateitis gražu Žyvylės. Ne, aš likčiau vienas jaučiu. Likčiau vienas, būčiau gatvės galinės gatvės keistuolis. Žinai, toksai... Tai kur tu testosteronai išleisi? Nemanau, sen. Tu per daug kumštį. Per daug tai turi. Per daug turi tai, kad galėtum į kumštį varyti, blėt. Taip. Sen, pas tavi kojas, vana. Pas tavi... Tvinkčiai. Pas tavi, žinai, kaip pas mergas tai geb būna, pas jį persidengia kokį 20 cm vienas rūpų. Tetra figūros visų įvykėsios, bet vienai gėtų. Per daug teturi. Na, aš kiekvieną savaitgalį leišiau su vis kitą 50 metrų. Bet sen, eitum su vyresnėm. Tik tai su vyresnėm. Na, kus tam durnėm, blė, 23-24 metrų. Ką tu su juom ten? Aš norėčiau... A tu kodėl ne per Tinder? Atei jūs podcastą ten... Iš ką, apie ką šnekat? Blet, su tais... Toks, kur žinai, klausai klausimą pradžią, nu, užduok, no. Normalų klausimą, prašau, užduok normalą. Apie ką... Maniau, čia kas jums sunkiausia būtų, kad bandytumėt kalbėti ir jinai ragelį sėdėtų. Jo, tas sunkiausia jau čia būtų. Perkalbėt, nes tu turi įdomesnis būtų už ragelį. Jei toks tai vis draugį parašyt. Aš sustonkum dabar. Jo. Tipo, atvarėm į mililitrus, jo draugas Paulius iškart privarė. Aš nenoriu sakyti su kuo, bet gaudik laiką. Like.
Jau, ir dar sėdėtų. Gaudik laiką. Ir dar sėdėtų ir užmetinėtum tokius, nu tai jau apie mane pakalbėsi podcast'e. Jau apie mane papasakosi. Da, aš negalėjau normalus pirmą pasimatymą turėti prieš aistę. Žinai, kol dar ten buvau humoro klubo tiesiog narys. Nu, tai kaip buvo, žinai, nu jau čia stand-up. Kur te bairį gimsta? Dabar jau čia būtų labai labai sudėtinga. Turėtų tokį legit, normalų pasimatymą, kur netrodytų, kad kažkas, blėt, tiesiog bando įsiminti informaciją, kurią bus panaudota prieš tai. Jis vis daug kiekvieną savaitgalį turi atsakinėti klausimą, kaip sugalvoji tapti komiku. Ta prasme, kur jau turi... Nu... Ne, aš kiek kem kokių metų, kad turėtų du vaikus. Kad savo būtų turėtų jo, tavo vaikų amžius maždaug. Ar vyresnė gali būti, žinai, kur, kad galėtum palikti. Ne, bet sūnį iš tikrųjų... Sūnį mažinam pirkti, posūnį, įsūnį. Iš tikrųjų nenori nieko palikti gelminės, nes man labai gerai. Ne, aš nesakau, kad nori, bet mes po hipotetį. Ne, tai... Mes kalbam, gal gelminę nori. Gal gelminę, gal gelminė ir nori. Gal gelminė nori vyro, kuris pats savo makaronus išsiskirsi. Sąžiningi, bet jeigu išsiskirsi, gelminę tave paliks. Nu, dabar jau jo. Ne tu gelminę. Jau kortą, kozerį pasirank. Kai tu taip ją apreki, kad tūlika užkimsi. Aš nežinau, blėt. Aš neprekiu jo. Aš jos vietoj dabar iškočius vyro, kuris pats makaronus. Mašiną. Jinai tavo širdį sudaužysi gabaliukus, kaip turėjo tą pastą. Tu bijai su mojim važinės mašiną. Aš nebijau, nu aš įbijau. Aistė jau vežioja manis. Man buvo man praktis tris kartus. Ai, papasako, kaip patirtis buvo. Achujen. Jau panvežį vežia tris kartus? Ne, panvežį. Ai, panvežį. Vilnių. Nuvežė kašę pažiūrėti. Parvežė iš kašę. Blet, kitaip negu tau su gelminė. Tu rėkia ant gelminės, aistė ant manis reikia, vairuodam, kada šiai stresą keliu. Jinai rėkia ant manis, kada šiai stresą keliu. Važiuoju, aš iki Orleano čia pasižiūrėjau, kaip važiuojam į Circle K, ten užsipilsi pakeliui ir, na gerai, ir žinai, kai iš Antakalnio važiuoji per... No. Jo, per Olandų žiedą į dešinę nusuki į per tiltą, no. Padar, pravažiuoji žiedą į trečią ir ten Circle K yra. Ja. Tai, sakau, šitą Circle K važiuosim. Sakau, ten bus tau patogiausi, plus ne rusai, gali pasisbent apilti. Važiuojam, o tai kuriam išvažiavimą reiks apie žiedą išvažiuoti? Sakau, viskas bus pasakyta. Jau dar nevažiuojam trečiam, sakau, reikiu akcentrą juostą, išvažiuosim trečiam išvažiavimą. Gerai, tai kur, kaip, kur važiuojat? Sakau, žiūrėk, pavažiuosi biški, bus nusikimas į kairį, tu ten apsisuksi. Ir grįžė ir jis, tai man apsisukti reikės šimbučių ar lenio buvusių seniai. Vala, nestresuok, prašau, aistu, nestresuok. Apsisukom, nuvažiavom, užspylė tą benzą. Kaip man, jinai man aiškint, kaip man mašinai benzas. Sakau, nežinau, aš sakau, vespai, galiu to paėti. Sakau, va, samokiek čia, ar, bam, išsiaiškinam. Nuvežė, tada ten žiedą apsisuko. Dabar pažiūrėjom kašę, man... Ne pačios geriausios emocinės būsenas, žinai, sakau, aistė atvažiuosi pasim, tipo, nes jinai pati kaip tik prašo su manim važinėti, nes nu, taip, praktikos, jo, nu. jo, atvažiuoju, visus gerai. Aš atėjau kito pačio žieduko, kur prie Žemaičio tos akademijos, žinai, tas žiedukas. No. Nu, mane pasiemu, važiuojam ir jinai antrą juostą važiuoja 40. Sakau, aistė, sakau, tikrai turi biškį daugiau važiuoti, greičiau, sakau, automatas, sakau, tiesiog biškį paspausti. Ko tu man aiškin, kaip man važiuoja? Sakau, aš neaiškin, sakau, tiesiog greičiau važiuoja. Arba važiuok pirmą juostą, arba antrą juostą turi greičiau važiuoti. Jau matau, jos... Jau putos drimba iš burnos. Važiavom iki to pažeminio garažo ir ten tas, nu žulni plokštuma yra. Pakilo tie, važiuoja... davė į priekį vieną kartą. Nu, tipo, gal nori pasistatyti mašiną. Padavė į priekį. Atgal važiuoja. Kažkas biški, ne taip... Tu man įtampą keli. sakau, gerai. Sakau, eina aš namo, karači. Tu pasistatyk mašiną. Tai nutarėm, kad, sakau, aistu, dabar pavažinėk vieną. Jau, kol... Čia taip geriau praktikos gal. Kitokį chemiją. Galvojau, aš rieksiu ant jos, bet, nu, ta prasme, nežinau. Aš tikrai matau aš keli įtampą. Bet aš nežinau, kas yra aistai, bet mes lošiam supleisti. Pavyzdžiui, viena yra GTA 5 praėjus. Aš išvarau kažkur, jinai pasiema, žaidžia, blėt, šaudo, jinai važinėja, aš ateinu, jinai progresą didelį padaris. Mes žaidžiam dviese, jinai, blėt, trikampis nežino, kur yra. Ir žinai, kur, nu, dabar, jinai prie manęs jaučias,
keista, blėt, kad po 8 metų jinai prie manęs jaučias, kaip jinai būdama girta prie tėvo. Nu, prie motis. Jo, bijo, tai, taip, ką tu pagalvosi, ką tu pasakysi, taip, po tavo reakcijų kažkokiu. Čia jau čia didelė mano turbūt klaida yra, nes kažkaip ne, kažką aš netaip dariau, kad jin taip įsitemps prie manęs. Bet sunku jai su manim vairuoti, nors aš sakyčiau taip ramysė, žinai. Nu, ant šito reikės padirbėti, manau. Aš tai kartais jaučiu, kad nieko nedarydams irgi jį ten pakeliu. Ir tipo... Nu, ble, pasai žvilgtis yra, pasai žvilgtis. Aš tave apijuosiu. Ne, stonks gali jį ten pasikelti. O man, žinai, kur... Man nervinu žmokį neklauso manis. Kai aš, pavyzdžiui, sakau, grįžtum į kiemą, sakau, Gelbinė, užsimesk mašiną labiau, kad, žinai, nes jinai yra čia pasistatyti, jinai važiuoja, pasuk taip, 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 taip. Sakau, tu važiuok, pravažiuok, užsimesk, kad iš dviem judesiais. Kas yra užsimesk? jo, šitą žinai, aš giriu. Ką reiškia užsimesk? Aš nežinau, ką reiškia užsimesk. Ir rodai, grįžt namo, taip, kaip mašin. Aš sėdžiu už Gelminės, Aistą už Stonkaus ir Gelminė važiuoja. bet aš visą laiką pagalvoju, kiek instruktoriai turi kantrybės. Eik, na, aš nespaižiu, bet... Čia kaip krabą žvėja, blėt, darbas, kar aš. Bet žinai, kur yra... Tu esi visada pavojai, tu visada esi per plauką nuo blėt avarijos ir plius dar turi šaltų nervų visada. Kad autobusą sumaitė tavo mašiną. ir nes Vilniui tai visada lentvarė plentė, kur nors tengi fūros, visą laik, blėt. Bet žinai, kas yra chujovai naujos mašinas, kad yra navigacija, blėt? Navigacija būkina smegenis, tiesiog. Aš pastebėjau, kad panos ypatingai pasitikė navigaciją ir jeigu tu jai sakai, yra įsijungus navigacija ir tu sakai, suok čia, kur man navigacija, ro? Nu gerai, važiuok pagal navigaciją. Važiuojam pagal navigaciją, kur yra link Liepkalnio kelias, yra tiesiai link Minsko pro tunelį. Jeigu nori į Liepkalnį, reikia pasakyti. Dešiniau. Ja. 9 koks kartus, gerai, 5 kartus. Sakau, sumaišo kelią, kur... Sakau, juk tau navigacija nėra atnaujinta ir jinai rodo į Minsko kelią ir po tuneliu pasakyti. Reikia nusukti į dešinį. Kur į dešinį? Kur į dešinį? Ir žinai, nu reikia nusukti. Nu, juk... Lietu mašinu, reikia iš tą stripą. Yra logika, nu tipo, žinai, tam, kad pasukti kairę, bet aš... prisiminiau balio viršučio, va dar Andris priminė man, tas, kur yra šaulys taktiką. Na, balys. Šaudėm, balys, jo. Kažkaip ten buvom, šaudėm, visai ten buvo su mergina, gal, nu, žodžiu, nesvarbu. Nesakyk su merginu. Galimai. Galimai. Galimai su merginu. Šaudėm ir kažkaip ten nuėjo kažkas kažko atnešt. Ir jis labai gerą dalyką pasakė ir man Andris šiandien dar priminė. Moteris reikia mylėti, jų nereiks suprasti. Man būna, kai... Jų nereiks, jas reikia tiesiog mylėti. Nes... Kaip vyrai aiškina, atrodo, turi visi suprasti, bet kaip man, pavyzdžiui, mergina aiškina, kaip mes, pavyzdžiui, važiuojam ir atvažiavam į degalinę, kur yra 8 kolonėlės, tipo. Ir man draugai, į tą važiuok. Ir aš toks... Kodėl? Į tą. Ir aš nesuprantu, aš... nes jinai iš šono ir taip pat su pirštu rodo, ne, į tą važiuoju. Taip šiaip keistai yra. Kur aš sakau, irgi kalbamės, sakau, o tai, nu, tai pamesk mane pro Barboros Radvilaitės gatvę, tiesiog. Kas yra Barboros? Aš tau turiu žinoti tos gatvės Vilniuje. Aš Vilniuje gimiau ir žaugau užupį centre ar Gerai, aš nežinau, kur. Žinai, kas, jo, va tas ir yra, mes važiuojam, tipo, nu ble, Aistė daug metų Vilniuje gyvena, ir važiuojam, sakau, už katedros, pasuksi į kairę, link Amberton, aš nežinau, kur. Sakau, tu 100 kartų Amberton nebuvai, tu 100 kartų katedroj buvai, atsisėdu už vairo, jom viskas restartuojas žemė, jas nebepažįsti miestą. Blim. Ja. Blip, peškom jinai nueitų, blėt, nuo Antakalnio iki Jeruzalės Kem 7. Blėt, jūs... Peškom pats nueit su mašina, blėt, už ką tada sakai, kur į kairę, į kurią kairę, blėt. Tai mano draugai yra užaugus, gimus ir užaugus Vilniui. Ir nežino, kaip... Nežino, iš vis nieko nepažįsta Vilniui. Aš gyvenu 5 metus Vilniui, aš už ją 10 kartų geriau visą. Varim žvėrin, pro kur?
Kokios žvėrinė? Tiesiog kokį jinai maršrutą pasirinko, nu man įdomu, kokį jinai logiką naudoja, kad nu mum reikia važiuoti tipo į Žirmūnus. Aš gerai jaučiuos dabar, mes nevarom čia ant mergų, mes, aš tik noriu, nevarom, bet mes bandom suprasti. Aš nemanau, kad jos patenkintos bus klausyti. Nepatenkintos, bet, nu, mes, bet ne mum, ne mum, vienam. Bet jums žiūrėkit, jums nebūna taip, kad klausia, o, žiūrėk, Vilte. O kodėl tu pasirinkai tokį maršrutą? Aš už vairo dabar esu nepisk proto. Tu vairuosi, tu galėsi važiuoti per kur tu nori. Dabar aš vairuoju, aš dabar... Kai kol gyveni po mano stogą, motinas pisa tą, kol tiesi už mano mašinas vairą, tu sėdėsi ir... Pagal mano taisyklės. Palau, Davilė nevairuoja? Vairuoja, vairuoja. Ir šiai dar valgi tą mažą čipsų pakiuką. Iš mini baro. Kur 12 čipsų joje. Ne, ne, man su Dovilį yra, kad man dabar jos mašiną pardavim, tik mano vairuojam, tai jeigu esame vienu metu mašinui, aš niekada neleidžiu jai vairuoti, nes nu, ten tiesiog yra greitkelis susipykimo, susidraskimo ir dėl tų visų maršrutų, užsimetimų, nu ten tiesiog, nu ten net... Bet tu ratą darai. Jis gali vairuoti mano mašiną, kai manęs nėra mašina. Jis sako, kad jūs keliat įtampą jai. Man sako, man sako. Man yra su Dovilį tas, kur visą laiką, kiekvieną kartą... Mokite. Man sako. Okay. Būna visą laiką, kur tiesiog tu išvažinėjai šaltinio kelio, autobusas parvažiuoja, aš blėt nežinau, iš kiek toli ir atsargiai. Koks blėt atsargiai, nu tai aš išaltinio. Blėt, ir kaip pisa proto, atsargiai. Blėt, nu aš... Blėt, ir mes važiuojam ir žmogus eina. Tegu... Nu, o tai blėt, tos šaklas, na, tos žmogų, na. Atsargiai žmogus, blėt, tai aš žmogus per šonį. Vėlgi įsivaizduoju, kad visi tie žmonės yra, kur iš draudimo pinigus nori gauti. Tiek koreiečiai, kiniečiai. Visi man tai man mašino šoks. Tai aš praleidu. Ai, tai viskas gerai vadinasi. Viskas. Čia nestumimas, čia aš čia išvalgau. Bet šiaip laiko vairuoja. 6-7 metus. Ai, tai. Bet ir dabar vis dar tas pats, ne? Taip. Nieks o kaip su parkavimus? Jasna. Sunku. Sunku. Tu stand-up'e bairį turėjo, kaip su to ženglas. Šiaip? Vienigur kartu vadovavai ženglas. Jo, blemba, ir kas dar yra? Taip, aš turėjau bairį. Aš pastačiau mašiną ir mano draugas sako, man atrodo, čia negalima. Ir aš sakau, bet nėra jokio ženklo, kad draustų. Bet aš tiesiog jaučiu, kad negalima. Žinai, kur tiesiog išėjo? Man atrodo, kad čia negalima. Žiūrėk, tu pagal jausmą vadovaujas, aš pagal kelio ženklus vadovaujas, ar čia galima statyti ar ne. Ir vis tiek... Pana niekada viena nepastatys ten, žinai, jeigu tave 6 mašinas, tada jo. Taip, ir vis tiek draug... Bet gal perstatom, žinai, kur, bet gal pastatom kitur. Gerai, pohui, perstatom, žinai. Ir vis tiek perstatom, kad jai tiesiog ramų būtų, taip. Ble, bet aš... Žinai, aistą dar ką daro, šneka visą laiką vairuoja. Bet pati šneka. Ai, gerai, aš čia biškį užlysiu dabar. Jo. Ai, ble, biškį. Aha, į dešinį, jo. Čia... Iš pirantros jos tos energijos. Žinai, toks, kur... Jei vis dar reikia, kad šalia sėdės instruktorius sukūrės. Jo. Jokingi šiaip. Aš gelminę čia, kad jeigu žiūrės šitą segmentą... Jos du. Ne, aš matau dabar... Aš dabar matau. Dabar yra antradienis, pietus. Ir dabar tiesiog, va šitą, ką aš sakau, girdžiu per Aistės telefą. Jo, nes atsisukus, tą sekundą apie mergą. Žiūrėk, tada aš nebeleisiu gelminiai su Aistė draugauti. Aš pasakysiu taip. Ten toksiška draugė. Kažkas ten yra. Toksiška. Man pareina nuo Aistės, jinai man akis draugė. Aš nesuprantu, kas atsitinka. Papasakok. Nežinau. Vat, ir. Grįžta ten kažką. Gerai, tai grįžau. Ko, kas yra, sako, kas, ką jau kažką išneki, kas yra, ką išnekėjom. Aš grįžau namo. Ja. Žinai, ten kažką. Tai su Davilė tas pats yra, kai jas pabūna su draugiam. Su draugiam, jo. Pajūčia tą galį, jūs visą ant mūsų papliuotkina. Jos visas keturis susijungia kaip Power Ranger į robo tablet. Captain Planet. Jo, ir jos prisigalvoja nesąmonę. Kad jūs yra engiamos, kad jos yra popadu ir kad jos turėtų daugiau tipo daryti. Ir grįžtų namo ir bandai nubėgti mėgamai, nesutikti. Kur jo, Ais išvaro, atvarys mano draugės iš Londono. Aš varu susitikti. O ta Greta, ten dar ką. Gerai, taip jis, žinai, kada grįši, tada grįši. Ir iš trečio nakties. Kokias kelionės vienam, aš nelabai sakau. Palaukas. Pauzė, palaukas. Gerai, akis išdegė. Kur važiavo taksą ir repetavo. Ta, sėdynė priekį, žinai, vairuotoje. Aš jau pasakysiu. Gerai,
Pavyzdžiui, Margaritos vyras niekad vienas niekur nekeliavo. Jo, tas jie negali, nes pradeda lyginti savo santykius su kitais. Va tas yra, ne? Pradeda lyginti griežtai, galvoju, va dabar aš. Čia, blėt, dabar tu savo, man atsigriebs. Tu savo knygų gyveni, savo istorijų gyveni. Ne, ne, ir jis, žinai, kur draugės duoda tos patarim. Žinau, jie vyras išdavinė, jinai žino, kad jie vyras išdavinė, jis ten pas tripakus vaikšto karočio ir tada grįžta jos patarimu, prisiklausus kokias kelionės, sakau, kas tu tai pasakė, tai ta ir ta pasakė, sakau, ai, tu jos patarimu klausai santykių, ne, tai gerai, bet tai tiesa irgi sako. Lėtio. Gelminė dabar, kadangi vairuoja mašinas, kažkas jos paklausė, sako, seniai norėjai vairuoti? Sako, ne, iš vis nenorėjau vairuoti. Ir man atėjo suvokimus, žinai, kad kiekvieną kartą, blėt, kad ten kažką reguliuoja, aiškinu, ar ten mokau, kaip reik važiuoti, ar ten nervinos. Blėt, aš suprantu, kaip, kad jinai dėl manis realiai išsilaikė teisės, nes reikėjo išsilaikyti teisės, nes vaikai, mokyklai ir panašiai. Ir aš esu jai už tai labai, labai dėkingas. Ir aš pirmą kartą, būdamas šį rudenį, pirmą kartą va, praėjau beveik metai, kai teisių neturiu, man atėjo tas suvokimas, žinai, kur, o, Zaibys, nu kaip, sunku be teisių, nesunku. Ir vis laik būdavo, ne, Zaibys, nu, taip, ką, nachu, man tas teisių, va, Andrelis viską, žinai, padeda man gyvenime achujenai. Bet šį rodinį... Draugą radai. Draugą radau, šeimos narį, sūnų vyriausiai. Kažką pamėti, kažką rainį. Ir, bled, aš supratau, kad pirmą kartą man vairavimas piso kaip vyrai per vyriškumą. Žinai, kur kažkurį čia rugsėjo dieną sėdėm, ai, va šį savaitgalį, Andrelis išvaręs į Druskininkus buvo, ir aš galvoju, blėt, šeštainis, jak manis dabar galėčiau atsiesti mašiną, reiks sutvarkyti reikalų, nuvažiuoti ten vaikams botus, nupirkti lietus, prasidės šiltis nestriukį, ir negaliu, blėt. Ir negaliu atsisėst, blėt, kaip normalus vyras, kaip normalus tėvas, blėt, nepijokas, pasisodint vaikus, nuvažiuoti apipirk, žinai, ir parvažiuoti iš parduotuvės. O kada tas dušmas baigėsi? Kada sorokas baigėsi? Sorokas. Jeigu buvo spalio 27, man atrodo, ar 28 man atėmė. Pusantrų metų? Nu, įvykis buvo, tai pusantrų metų. Blėt, o kada? Bet tu tikrai, blėt, senį galigi apeliuoti, sumažinti kažkaip. Gali, kai esi neužbaudžiaką teistis ir nepagal laidavimą atleistis, tada gali apeliuoti. Kažką mandravo. Bet senį, kažką mandravo. Tau 1, 5, 4, kiek ten buvo, blėt? Nesvarbu. 0,7. 1,7. Jeigu taip atvirai ir teisingai kalbant. 1,7. Tai aš jokių apeliacijų, nakui. Tu galėjai kiekvieną kartą, kai paskui tą istoriją mažinti, tas promilės, Aš pagaliau dabar pradėjau išpirkinėti, gavau tikrąją bausmę. Viskas ten, žinai, pies, susitvarkiau, ten skandalai. Tai pasirodo, neblogi komentarai buvo tikroje bausmė, o negalėjimus vairuoti buvo. Negalėjimus vairuoti dabar, jau kaip praėjo metai, vat negalėjimus vairuoti, vat dabar yra tai paskutiniai pusę metų, kur bus, kol reikės išsilaikyti per, va čia yra didžioji bausmė. Blėt, kaip žengčiau, jis tonks iš ketvirto kartą išsilaikyti. Nu, nepramušo, niekaip. Blėt. Į kalniuką neįvažiuoju. Ir gelminė manytą pakelį. Gelminė, kodėl tu per mano teisį laikymą atkalėsi? Kas leido, ble? Tu paduo gazą. Tai aš esu labai dėkingas gelminiai, kad ir kaip jį bevairuotų, kad ir kokias klaidas bedarytų, ble. Jinai ir vyrs mūsų šeimoje, ble. Ir aš dabar turiu kurvą be kiaušų, nakui, sėdėti ir tylėti, ble. Ir iš vis aš irgi supratau, kad mano hatui mano balsas mažiau reiškia dabar, kai negu esi kokuo. Nes anksčiau tai aš buvau tas, kur, žinai, turi, blėt, karjerą, nu, ta prasme, šeimos galva buvo. Mm. Dabar, blėt, gaspadoris. Gaspadoris buvau. Dabar karočiai jinai vairuoju. Jau hui znai dabar. Kas čia gaspadoris? Kas čia su keliu? Dabar jau tu toks aistė. Jo, aš dabar ne, jo, aš rašau, prašau, gal galiu mane paimti iš centro. Žiauriai laukia lyje, aš nenoriu su ves pabažiuoti. Ble, dabar jau matau tą su celofaniniu maišiuku kažkodėl. Žinai, kur būn, įsidėjęs celofaninį maišiuk, aistė jau reikia. Eik į mašiną. Jo. Senė, aš garantuoju, jeigu pro antakalinį kada važiuosi, pamatysi mane ant soliuką, blėt.
Dėktinėlės, na. Jo, plečkutė. Kieme plečkutė, jisai geria karočiai. Jo. Kur kuo toliau, to labiau, to labiau supranti tuos senukus. Kur net negruoja. Ką sakai, ką sakai? Kuo toliau, to labiau supranti tuos senukus, kodėl jie geria prie laiptinės. Sen, nieks nebenori grįžti namo, kaip tau 50, blėt. Nieks nenori, tu susigalvoji žvejybas, blėt, žalės pievimą, jeigu nuosak namigi. Tu prisigalvoji veiklų, garažį, veiklų randys. Garažį, tu ten įsikūrė tą chatą, karo. No. Tu prisigalvoji veiklų, kad tik su Bobu mažiau būtų, blėt. Uh-huh. Kad tik tau mažiau pistų protą, karo. Jo. Tik... Aš nelaukiu 50-ties, eik su nam. 50-ties dar viskas zaibės. Ai, jūs čia tik tai stipvergėt, aš manau, kai pasidarai pats savo gyvenimo tokį ir turi, jūs pasidarysit įdomi žmonės esat. Ir... 50 yra naujas 40. Moteris vis tiek jos padarys tavo gyvenimo tokį. Neįdomu, kokius jom reikės, blė, tokį ir pasidaryt. Ir tu negali nieką daryti, nes... Aš čia gal naivį jaunas. Lohas irgi nenori gyventi, blė. Nenori, kaip ir tokį yra mūsų dalė. Iš tikrųjų, ir kuo Sizifo darbas. Mes šokam šitą šokį dvi juodosios skylės, kurios vieną kitą suvalgė. Ja. Ir tik taip laiko klausimus, kad... Jo, ir prieš šokį, kol kažkas mirs pirmas. Ir tada kol supras, kaip, blėd, mirs sunku. Pirmas. Jo. Ir tas supras, kaip be tos gravitacijos sunku. Kaip galėjo būti malonesnis, blėd, no. su antrai pusėj. Nes dabar jau per vėl. Ja. Va čia ir gyvenimas. Dabar tik Aistė greičiausiai taip galvos. Ne, Aistė tikrai ilgiau gyvenas, blėt. Dar apie karalienės temą buvau sugalvoj. Mirė 96. Kokį amžių imtumėt? Va dabar ateinu jum dienas pas jūs ir sako, va tokį amžių duodu. Karalienės amžių. Kokį amžių imtumėt, kad jį pasako, aš paim tokį amžių. Nei daugiau, nei mažiau. Kad numirti tai man? Nei daugiau, nei mažiau, jo. Imtumėt, tarkim, šiam penkis, kuris nors. Ne. Ne? Daugiau biškį norėčiau. Juk 80. Man 8 lygį būtų zibis, 8-5. Yeah. Aš nenoriu, kad jūsų pankras vaikščiotų, kad negali šiknos nusivaryti. Gerai, aš esu dievas, ne, tarkim. Aš duodu jum šiam 9 metai. Imat ar neimat? Ar rizikuojat ir žiūrit, kaip bus? Ar mikrobangi? Ar mirštat šiam 9? Šiam 9? Ar žaidžia dėl automobilio? jo, ar einat už antrų durų? O kas už seifo durų gali būti? Gali būti miris rytoj, gali būti 9 metų. Ne, aš kažkaip matau per daug, pavyzdžiui, per daug pavyzdžių savo artimoje aplinkoje. Man seneliai, pavyzdžiui, plėt, man bočius atvažiuoja, mes šnekam su bočium, 8-3 metų plungeliai atlėkė jisai per gimtainį savo. Atvažiavo, kad mes jį pasveikintumėm su gimtainiu. Atvažiavo sūnus. Man pats atviravo? Tai aišku, pats atvažiavo, jis pašnekėjom. Bočius lanko mano du burelius. Vieną važiuoja į Kretingą, vieną plungiai ir tremtinių chorai. Jie važiuoja jau ten 40 susirenka, jie ten tris gal koncertus, turi apie kažką, jis prisideda valgyt, važiuoja, susitinka su draugiem, su draugais. Jisai dabar paprašė akordeono su gimtadieniu ir mes buvom, sakom, bočiau, nu tai gal atsisės. Aleksa ir akordeonas. Seniai, sakom, bočiau, gal atsisės kokį nors šampaną įpils, vyną, konjaką, mamą, žinai. Ne, aš atvažiavau čia tam specialiai, aš jau turiu važiuoti numiai, pas mūsų atvažiavau draugą, mes pusbūt telkėlį prasukėm. Social life gyvena. Sen, taip, jisai gyvena 8-3 metų. Mano močiutė amžinatilis tėčio mama, jisai jau vieną paną palaidojo, dar vieną paną palaidojo. Aš dirbu kone Amerikoje, kažką vedu ten renginį, prie manęs priėjo bahuriukas. Zaibys bahuris mano metų. Labas, sak, tavo bočius Zygmas, ane? Stonkus. Pisa nu. mano. Tai sako, nu... Sak, tai mano babai ir tavo bočiaus pano. Sako, mūsų babas su bočiam draugavai. A ne, sakau, ir aš žinau, tamo žiauri, fain, šviesi pano. Šviesaus proto. Šviesaus proto, šviesių plaukų, tokia, nu, šviesi moteris, žinai. Ahujena žmogus. Bet tai čia supranti, jeigu tu nesi našta kitiems, žinai. Ir aš žiūriu, tu kad tik dievas man duotų šitos dienos. Bet tai tavo senelis nei drugs, nei alkoholio čia labai vartoja. Labai ne. No. Bet tai per gyvenį. Bet jisai, pavyzdžiui, sėdi ir valgo. Sportavo jaučiu. Varsime, fizinį. Ūkinis. Jo. Nu, tai va, seni, mes nebūsim tokie. Tai, kad, aš tai sportuoju irgi. Seni, tu sportuoji 1-2 per dieną, max. Jie sportuodo 8 valandas per dieną. Jo, nes tu išeini 7 ryto
ir tu visą laiką dirbi fizinį darbą, tavo širdis, blėt, visą laiką, ta prasme, kardio, tu visą laiką kardio, 8 valandas per dieną darai. Mes nebūsim tokie. Aš nematau, kaip mes 8-5 užvalus būsim ir, blėt, aštraus proto. Nebūtinai, bet... Aš 8-5 centus rinksiu nuo gatvės, blėt. Ne dėl to, kad babkį reikia, tiesiog, kad, blėt, prie saulė... Salafon maišelis. Gal... Kad ateivį mano minčių nenuskaitys. Aš manau, kad... Bikus du, blėt. Aš manau, kad labai daug kas priklauso nuo gyvenimo būdo, bet, sen, mano širdis irgi kardė ir atvarius, blėt. Visokiausiai, ir senoj, ir visur jaučiu. Ir senoj, ir nesenoj, ir aš žiūriu, pavyzdžiui, į Eltoną Džoną kokį nors, ne? Ar į Miką Džegerį. Ne. Aišku, Ozio Osborne. Ne, yra vienetai, bet... Bet jeigu tu tam tikrų laikų sustoji ten, nežinau, žudyti save, tai aš manau, kad tai yra iki Trump. Tavęs laikrodis neklausdavo, kur kodėl pasakė ketvirtą nakties 105 pulsas. Tu čia sportuoji dabar, ką tu veikti? Pas man 96 būdavo, trečią, ketvirtą. Miego atsikeli ir 104. to lėtoje miego, kur turi 30. deep sleep, jo. Aš žinai, dėl ko galvoju, kad jisai labai ilgai gyvena. Mes užmirštum vieną dalyką. Ne gyvenim būdus, ne sportas, ne nieks. Tie, kas jie ir buvo Sibirė, blėti. Žmonės ištrimti, tie labai ilgai gyvena. Pažiūrėk, partizanai visokie, šiaip disidentai. Kas, tipo, kad tas išgyvenimai, jos užgrūdino taip stipriai? Jo. Jie valgyti negaudavo, jie sunkiai turėdavo dirbt, šaltis, drėgmė, viskas. Ir žmonėm dabar jų kūnai yra pripratę prie ekstremalių išgyvenimo sąlygų. Ir pažiūrėk, visi tremtiniai, plėt, po 9-5-9-6 metus. Nu, labai daug tremtinių yra dar, kurie yra gyvi. Aišku, miršta jau ta karta jau. Tai mano močiutė mirė neseniai. Kiek metų? Buvo tremtinys, jinai su vienu inkstu gyveno. Kiek metų? 9 kažkėlį. Nu, yeah. Su vienu inkstu dar, ne? Taip... Jo, su vienu inkstu, beveik visą. O ką kitą pardė, kad iPhone'ą nusipirktų? Ne, savo sūnui atidavė. Okay. Norėjo išgelbėti. Matai, nebuvo į tą podcast. Yeah. Tai aš sakau, kad mūsų kartą gali dar ilgai gyventi tie, kur atsisuko į tą mindfulness, žinai, ir nes aš manau, kad geros mintis labiausiai tau palaiko. Mhm. Gyvybė, aišku, maistas geras, ir nes mes valgom tikrai gerai. Tas mes gali, suprantam, kas mediciną. Yra riebalus rangdavant. Mes prisižiūrim vis tiek pas daktorus, einam, tikrinamės, tai jeigu neužklups kokia nenugalima jėga, tai aišku, mes galim labai ilgai gyvent. Bet kas, blėd, ilgai negyvens, tai dabartinė karta, fleikai tie, snowflake. Yeah. Nes jie jau plastikų minta tik tai, nu, mes irgi, yeah. Bet jie tik bus plastikai. Plius dabar berniukai išvest kašį ar fulės palošti be šansų. Fiziškai. Aš džiaugiuosi, kad dar vat, neturėjom kompą mūsų šeimą. Jo. Nes bent fulę kiekvieną dieną loždavau. No. Vis tiek. Ir vis tiek tas kažkada atsilieps, kad tu kai vaikas turi bent 2-3 valandas fizinę aktivitį kažkokią. Jo. Nes dabartiniai vaikai, nu, aš neįsivaizduoju, ką tu turi pasakyti vaikui, kad jis pakiltų nuo kompą, kur blėt gali šnekėti su draugeliai savo ir žaist tuo metu žaidimą, kada jis spardyti į sieną kamulį, no. Blėt. Čia vartai, kaip jį įtikint? Į elektrinę. Į elektrinę, kad įdomiau yra kamulį spirt ir bėgt, blėt, nuo kažkokio pensininko, kurio to lango išpisai. Jo. Įdomiau, negu, blėt, sėdėtų su headsetu karo. Cyberpunk pasaulį ten tipo. Ja, neįsivaizduoju, kaip įtikint. No, VR porn. Kur aš tablet Aniston, Nicole Aniston jojant, tavęs tiesiog ir eik spirk kamulį sieną. Eik su kaimynu draugu. Aš nelabai ir parašyti, nelabai spiks, kur mūsų kartą dar biks ir parašys. Biks rules. Biks rules, rap is cool. Niekas nėra taip gyvenime pasakęs jau čia. Rap is cool? Ir biks is cool. Biks is cool. Biks rap is cool. Jo, sunku bus tiems vaikučiams labai. Ką, aš Hebrita, kad atėjot, praskrėjo 3 valandas virš, va taip va. Pykštų. Tam, va taip va. Ačiū, kad pakvietėt. Tai ir taip gyvenimus jūs praskrėjot. 3 metai. Jo, džiaugiu. Nebe grūzink man. 3 metai. 29. Jūs nesat tokie seniai, kaip jūs įstojat. Mes esam. 5. Ne, mes esam. 8. Kem 2. Mes esam
tam etape, kur jūs labai nenorit būti, žinokit, džiaukitės, kur esat šitam etape. Tai kiek, 26 jau mane? 25. Jis dasi, tuo įsibėgės traukinys, nachui. Aš jau jaučiu, kaip įsibėgės. Įsibėgė traukinys. Jau kaip tie metai skrija, supranu, ką mamą turėjo menys. Gerai. Bus įdomu pašnekėti, kai per podcast, kai mums bus jau po 5 metus. Dar po 10 metų. Padarysim sugrįžimą podcast. Jums bus po 3-5. Lejo, tada bus įdomu. Daug. Kaip jūs tada matysite? Jo. Sakysite, ar teisybę mes sakėm, ar ne? Na, aš manau, kad irgi maždaug būsiu teisės padžiovęs. Aš jau sustonkum gyvensi jau. Seniai, mes būsim tiek palaidoję santykio, kad stonku, jeigu iki pėm neapsiženėjom, kartu gyvenam. Ne, tai bus iš vis, manau, taip, kad tiesiog bus chata didelė vienam aukšte, aistis yeah. Galminė savo dūrą stumi ir kitam aukšte yeah. Savo dūrą stumi, tiesiog miegot kartu nuinat ir tiesiog dienom toliau vėl. Bet šiaip nėra blogas variantas, dviem šeimom gyvenam. Čia vadinis bendrabutis. Bendrabutis. Mes atgal Hruščiovkę atradom. Išradom. Make bendrabutis Sen, great again. Jaučiu Hruščiovskis galvo, blėt, o jeigu viso šeimas gyventų va, su tokiam sienam, visus girdėtų, no. Visi vaikai žaistų kartu. Vienam kalidu. Man atrodo, aš kažką ahujeno iš... Vieną virtuvę. Vieną virtuvę visi, blėt. Visi susirenka sekmai, no. Gamina maistą, kaip no. Italijoje. Yeah. Brrrr. Pip, pip, pip. Brrrr, kurva. Pip, brrrr. Šartuonis blokus nustato. Yeah. Va. Itališkai. O tai žalė, taip, kažkur. Ne, kokiu žodžiu? Išvagė. Jo, užklausė. Kas dar negerai? Ne, tai neturėjo būti žolės. Žinai, kas dar nori kažką. Ne. Mokti. Hruščiovka. Gerai. Gerai. Ačiū. Ačiū, kebrite. Davai. Viso gero. Ne, palauk. Dar neturit kokių pasirodymų, nenorit paploginti. Yeah. Viską pradavę, esam viską. Ne. Tai savo, pasakyk, kur buvo. Tai gal mes galim tada savo kažką... Tai rugsėjo gale paskutinis kartas mane pamatyti gyvai. Aš sudarysiu spalio vidury, bet dar nepaskelbiu, jo. Bet dar paskelbiu. Aš solo? Nu, jo, mes atskirai nusifilmuoti norėsim. Tiesiog, jo, tai... Tardžiu, pinigų reik prieš tas kelionės aplink pasaulį. Aplink pasaulį išskrindė? Ne, dabar aplink Ameriką kol kas. Aplink kurią? Šiaurės ar pietų? Šiaurės. 25 komedijantai. O tai va. Aš 3 savaitės New York'e būsiu. Senė. Brangiausiam pasaulyje mieste, blė. Aš per visą gyvenimą, aš 3 savaičių niekur nesu. Blė, dabar labai blogai tas promo bilietų atrodo, nes žmonės vėkiu, nereik mums, kad iš jūsų bilietai pasiūrėtų. O bet elektrai... Reiškia, kad jūs... Ne, žmonės čia Lietuvoje... Žmonės neturi iš ką valgyti nusipirkti, elektro jūs pamerks. Na, aš neturiu nei vaikų, nei nieko. Okay. Žodžiu, rugsėjo gale, pasnui, kad mane gyvai pamatyti galit su šitą programą, ateikit, bus fainiai. Ačiū. Kur? Pas mane Instagram'e kur? Yra. Rakelsi mes. Instagram'e nuoroda yra. Jo, pafollowingit mane ir aš paskelbsiu ten. Follow Markas, aš Žukauskas. Davai, follow Instagram'e, čiau, iki kitos savaitės.